Čia Algis ir šį kartą aš esu vienas ir tai yra pirmas kartas mano gyvenime, kai aš darau podcastą vienas. Ta prasme, ne poroj su kuo nors, ne kaip moderatorius, klausinėtojas, ne kaip komedijos personažas, o tikras Algis Ramanauskas, kuris šneka vienas į kamerą, kaip koks Skirmantas Malinauskas ir kiti faini žmonės. Tai yra tyrimas. Aš nežinau, ar tai patems iki dokumentinio filmo formato, bet kad tai yra tyrimas ir pakankamai mokslinis tyrimas, tai čia yra faktas. Tyrimas yra apie tai, kaip susiję antivalstybiškai nusiteikę asmenis su šeimų maršu, su violetinė istorija, su kriminaliniais nusikaltėliais, su neigiamu požiūriu į pandemijos valdymą, su teigiamu požiūriu į Rusiją. Ir taip toliau, ir taip toliau. Aš tą tyrimo eigoj minėsiu dažnai. Kodėl aš nusprendžiau tik dabar tai padaryti? Aš manau, kad 20-21 metai buvo kertiniai ir tai koreliuoja su Rusijos pasiruošimu Ukrainos kryptimi. Jūs žinot, kad aš niekada nebuvau tiek paranojiškas, kad... Iš vis nebuvau paranojiškas, kad sakyčiau, čia už visko stovi Rusija. Ne, aš kaip tik atvirkščiai sakydavau, kad labai didelė dalim mūsų visuomeniai pakanka ir mūsų pačių idiotų, naudingų idiotų, atvirai prorusiškų, ten paleckių, kriminalinių nusikaltelių, kas yra, kaip pamatysi, tyrime labai kurėliuoja, persidengia. Taigi, aš buvau prieš tai, kad čia visur matytum Rusijos ranką. Bet dabar jos nematyti būtų keista. Daugybė tų profilių, kuriuos matysite tyrime, yra sukurti 20-21 metais. Prieš vienerius dvejus metus. Ir man atrodo, kad absoliuti dauguma tokių profilių yra sukurti specialiai. Palaikant, padarant propagandinį foną Rusijos žygiams prieš laisvą į pasaulį. Yra feikinių, aišku, paskirų. Yra paskirų, kurios senos, realios ir realių asmenų. Šitame tyrime mes pasinersim į ilgą kelionę. Aš manau, kad šitas tyrimas užtruks pusantros valandos, gal dvi. Galima persukinėti, aišku, bus. Kaip aš darysiu šitą tyrimą? Aš naudosiu tam tikrą programą, kur realiame laike parodysiu jums, kaip aš tą darau. Mes pradėsim nuo 15 minučių feisbukinio puslapio, pasirinksim politizuotą temą, tai bus tema apie kariuomenės vadą, kuris pasisakė apie kažką, kas įvyko Rusijoje ir Ukrainoje. Ir tyrinėsim komentarus. Visus. Visus komentarus. Būsiu aš objektyvus. Jeigu žmogui nepatiks Landsbergis ir galimybių pasas ir Šimonytė, bet jo profilis bus švarus priešiškumo Lietuvai prasme, aš jį parodysiu. Galų galia, kaip ir sakiau, viskas, pati pradžia šito tyrimo bus realiam laikėtojų programoje, kuris matysit visus komentatorius, kitaip sakant, nebus man erdvės gudrauti ir kažką iškirpti. Vėliau aš pereisiu prie skrinšotų, kai suprasit, kokią metodiką aš naudoju, tai aš, taupydamas jūsų laiką, tiesiog rodysiu skrinšotus atskirų Facebook'o paskirų ir jų tų paskirų sentimentais, požiūriais, charakteriais, kokiais paustais jie dalinasi, ką jie patys rašo ir panašiai. Žodžiu, iš didelio paveikslo, kuriame bus labai daug detalių, mes ir pamatysim velnę. Nes velnės, žinias, lypi detalėse. Aš taip mėgstu šitą posakį, toks teisingas yra. Labai dažnas bus atvejis, kai jūs pamatysit kur nors šeimų maršo paskyroj, ar ten 15 minučių Facebook'o paskyroj, komentuojate kokį nors žmogų, kuris bus akivaizdžiai prorusiškas, ir įlindę į jo paskarą jūs patyrinėsit kartu su manim, kas tai per žmogus yra. Ir labai dažnu atveju. Ta žmogus dalinsis šeimų maršo dalykais, ta žmogus dažnai turės remelį, kad jis yra už tradicinę šeimą, ta žmogus ypatingai dažnai dalinsis rusiškais juokeliais, filmukais, muzika. Žinot, mano požiūrį tai. Ta žmogus labai dažnai dalinsis kriminalinių nusikaltelių postais, tokių kaip Furma, Furmanavičius, Paleckis, Kandrotas, Lekstutis,
Audrius Butkevičius ir kiti. Pamatysit labai daug įdomių sąsajų. Visa tai iš esmės yra OSINTAS. OSINTAS yra Open Source Intelligence arba atvirų šaltinių žvalgyba. Atvirų šaltinių žvalgyba yra labai, labai geras dalykas. Surenkama šitaip absoliuti dauguma informacijos, ar tai būtų šnipinėjimas kitos valstybės, ar šiuo atveju paprastas feisbukinis visuomenės pjūvio tyrimas. Atviri šaltiniai, viskas yra, viskas kaip ant delno, viskas detalėse. Velnias ten ir slypi. Kodėl dabar tik aš darau šitą tyrimą, paklausite jūs. Aš seniai norėjau tai padaryti. Bet vis patingėdavau, vis kažkaip nebuvo to trigerio. Bet tas trigeris atsirado išdygo prieš, sakyčiau, savaitę, kai Virgio Savukyno puslapis Facebook'e, istorijos detektyvai, tai yra ir laida televizinė, rekomenduoju, Virgis šaunus vyras. Taigi, tas jo Facebook'inis puslapis istorijos detektyvai papaustino kažkokia ištrauka iš filmuko, nuoroda į laidą, reklamą laidos, apie kolūkių radimasi tarybų Lietuvoj pokaryje. Ir ten matome tos kadrus baisius, tą propagandą sovietinę, ten tie vargšai suvaryti į kolūkius žmonės ir visą tą rusofašistinę propagandą. Nežmoniškai daug komentarų. Ir labai didelė dalis komentarų, sakyčiau, daugiau pusės komentarų. Realių žmonių komentarų. Kurie sako, kad tada buvo jie laimingi. Kartais žmonės sako, kad jie buvo laimingi ir tu profiliai matai, kad žmogus fiziškai negalėjo siekti tų laikų, kad matai, kad tai yra koks nors mano amžiaus žmogus gimė 70-ais, o juk filmukas yra apie pokarį. Ir pradėjus tyrinėti tos žmonės, kurie rašo tos prosovietinius, prokolukietiškus, antilietuviškus komentarus, tu matai, kiek daug išsigimėlių yra mūsų visuomenė. Ir tu matai, kiek daug, ne visi, oi ne visi, bet didžioji dauguma tų prosovietinių išgamų, kurie gyvena čia tarp mūsų, yra susiję. Kitaip pasakysiu, jie aiškiai deklaruoja simpatijas šeimų maršo atžvilgių, antipatijas pandemijos valdymo atžvilgių, žiaurės antipatijas Lensbergių klanui, Šimonytei, Piš, you name it. Jie yra labai dažnai prorusiški, prieš NATO, prieš mūsų vakarietišką orientaciją ir ten siaubingai daug yra jų rusifikacija, jų rusifikuotumą įrodančių dalykų, kaip visokios ištraukos iš rusiškų bairiukų filmų, ten komedijų ir panašiai. Ir labai dažnai tokie žmonės dalinasi kriminalinių nusikaltelių postais. Viskas kaip ant delno. Viskas kaip ant delno. Ką tai reiškia? Jūs matote formulę anglų kalbą iš Wikipedijos, o paprasta žmonių kalba, aš paaiškinsiu, kad tai yra grubi logikos klaida teisėje. Kitaip sakant, tu negali apkaltinti žmogaus, kad žmogus yra kriminalinis nusikaltelis dėl to, kad jis žavisi kitų kriminalinių nusikaltelių, tokių kaip celofanas, ar furma, ar panašus. Apie tai bus daug kalbama tyrime. Bet gyvenimas yra ne tik teisė, gyvenimas yra ir moralinių, etinių vertinimų okeanas. Ir šitoje vietoje verta prisiminti labai gerą lietuvišką posakį. Pasakyk man, kas tavo draugas, ir aš pasakysiu, kas tu. Dar vienas dalykas. Medžiagos yra labai labai daug. Ir jos tikrai nebūtina peržiūrėti pilna apimtim. Ten daug maž kartuojasi viskas. Aš ją palikau, padariau visą šitą darbą tokį ilgą, tam, kad būtų kuo daugiau informacijos, galbūt kas nors norės rašyti bakalaurinį darbą iš to gal magistrą. Tai leidžiu naudot. Bet aš sužymėjau dalimis svarbiausius momentus. Tai didžiausia dalis, aišku, yra tie mano screenshotai, kuriuos jūs galite tiesiog ant pagreitintai peržiūrėti, ar iš vis permesti, ar tam, arbitražiškai tam tikras vietas pažiūrėti, kokias random yra. Svarbiausia yra pradžia ir pabaiga. Važiuojam. Aišku, aš komentuosiu, kai pereisim prie screenshotų pradžioj, bet pradžioj pažiūrėkim filmuką, kuris parodys, kokią naudoju technologiją. Aš naudoju
OBS programą. Aš esu pats kairiam, dešiniam viršui kamputyje. OBS yra labai mėgstama programa YouTube, labai rekomenduoju. Labai lengva naudoti ir taip toliau. Ir tuo mes pamatysime browserį, kurį aš naudosiu mūsų tyrimams. Taip, tai yra Chrome'as 15 minučių Facebook'inė versija. Aš jau esu paruošęs prieš 50 minučių, kaip matote, straipsnis Lietuvos kariuomenės vadas apie rusų nukautus 5 diversantus, kaip būtųse. Tai pradžia. Kaip ir šnekėjom, mums įdomu komentatoriai ir kaip jie koreliuoja su šeimų maršu, su antivyriausybinėm nuostatom, su antilietuviškom nuostatom, su prorusiškumu, su savo rusifikacija. Koks yra kiekis tokių žmonių? Gerai, perkraukim, nes aš spėjau, kad bus jau daugiau komentaro. Taip. Ir aš, kaip matot, specialiai pasirinkau politizuotą, vadinkime, temą. Tai yra tema apie Rusiją, čia mūsų kariuomenės vadas. Ir štai pirmoji, gerai, iš eilės, news. Taip, ką mes čia turim? Saulius Jonis Ruzgys rašo. Žiūrėkit, kadangi yra interneto laikai, jūs galit paprastoj būdu sustabdyti bet kur video ir perskaityti komentarą, aš ties jais ilgai nesusilaikys, nesustosiu, kad būtų greičiau viskas. Ne Rusijoje tie ieško, JAV prisidengdama geraisis teikdaris, anukas, aha, čia viskas aišku. Aš manau, kad pagal nutilėjimą, tiesiog pagal sveiką protą, mes tokius laikysim Rusijos gynėjais, kitaip sakant, paprastoj būdu, aš jos laikau antivalstybiniais elementais. Žiūrim, kas tai per žmogus, Saulius Jonis Ruzgys. Patys matot, aš nieko nemontuoju, viskas eina tiesiog realiam laike. Taip, čia nuotraukos, kol kas mes nematome. Taip, Antanina Strumilienė, pasidalino Antanina Strumilienė. Šita Antanina Strumilienė, apie ją bus ne viena ir ne du, ne tris kartus vėliau. Pamatysit, tai labai spalvinga asmenybė. Mano gilių įstikinimų, tai yra vata, užsimaskavusi vata, antivalstybinė. Čia mano toks vertimas. Jūs žiūrėkit, kaip jūs norit irgi vertinkit savai, bet apie ją bus nemažai vėliau. Taip, čia mes matom nuotraukas, kad policija bloga, Landsbergį į Lietuvos leona. Taip toliau. Aš žinau, kokiu būdu vasario, kaip ir sakiau, galit susabdyti, kad perskaitytumėt. Galiu padidinti gerai. Aha, čia apie tai, kad buvo leidžiama iš kolonėlių plojimai. Dalinasi šituo dalyku mūsų Saulius Jonis Ruzgys, kuris prašė antivalstybinį komentarą. Čia mes matom vardan tiesos, čia yra VSD ataskaitoje minimas kaip Lietuvai pavojingas veikėjas Rolandas Paulauskas. Okay. Aš specialiai nesiblaškau, aš nežiūriu dabar, kas yra Elvyra Naujanienė, mes tiesiog, kad būtų daugiau tvarkos. Toliau, geltonosios lemenės Ispanijoje įspėjau, kad čia yra pritariama tam. Aha, toliau. Humoro kronikos. Mes tą matysim irgi gana dažnai. Čia yra labai jokingos nuotraukos, kur mūsų Grybauskaitė ir piš yra blogos arba kaip minimum komiškos. Taip, Juozapavičius kažia, Genzelio kalba per Ozolo laidotuvės. Taip, gerai. Čia tarkim... Žiūrėkit, Šerina Brazauska, laikai, kai turėjom nuostabų šalies vadovą. Aiškiai, Saulius Jonis Ruzgys tam pritarė. Kas toks Brazauskas? Gal jaunas žmogus nežino. Brazauskas buvo ilgametis vadovas teroristinės organizacijos, dar žinomas kaip Lietuvos komunistų partija. Jis buvo rusofašistų šiknalaižys, kvislingas, išdavikas ir pašlemėkas, mano vertinimu. Jeigu jūs vertinat jį kitaip, mes su jumis nesutarsim. Bet tai jūsų teisė. Toliau, Romas Dambrauskas, Šerina Saulius Roma Dambrauskas. Čia mes arti šeimų sąjūdžio. Jo, mes matysim dar šitą klipą šiek tiek vėliau, aš pridariau screenshot'o. Aš specialiai pradžioj dedu realiam laike tyrimą, kad jūs suprastumėt, kokią aš naudoju metodiką. Kad jūs matytumėt, kiek realiai yra Žepaitaitis, kiek realiai yra tokių žmonių, neutralių žmonių ir kitokių žmonių. Čia mes turim rusifikaciją. Šitam žmogui spėjau patinka rusiški popso pavyzdžiai. Romas Dambrauskas, ar kažia, blieskelbimai glas. Okay. Užteks, nes su šito žmogum viskas aišku, tikiuosi. Taip, uždarom. Einam toliau. Laura, Laurelė, čia yra aiškiai provalstybinė. Pažiūrėm jos profilį. Ar mes rasim ten kokį nors panašus į
tuščią profilį. Gerai, tai korona baigėsi ir skirtis nebereikia. Čia aš jaučiu sarkazmą. Nu, pažiūrėkim, kas čia per, aš manau, čia yra žmogus, kuriam nepatinka galimybių paso, politika ir panašiai. Akivaizdu, sarkazmas buvo taip. Kaipgi be rusiškų šūdų? Anželika vina kūrų, Anželika. Gerai. Taip, čia Katinas, viskas čia gerai, Katinas yra ok. O toliau rusiškas. Čia kažkas bairiukas neutralus, tarkim. Rasim mes, ką nors susijusio su šeimų maršu, anti-GP ir kad Landsbergis blogas. Nu, tarkim, čia to, nu, gėlių aišku pilna. Strana anekdotų, užtat par rusiškų sentimentų pilna. Gerai, bet kol kas mes čia nematom sąsajų su šeimų maršu. Ar tikrai jų nėra? Kaukė pamiršai, čia bajariukas. Na gerai, netempia dar iki antivakserizmo. Gerai, su šituo asmeniu kaip ir aišku, čia nėra aktyvus šeimų maršo simpatikas. Gerai, Alachas, Rusija neieško, o susikuria, tai pirmą, ką reiktų suprasti. Op toks kaušas, kuris... Aha. Rusija jau nuspėkulė, tai ir puls. Kas esi? Nu, aš manau, kad čia yra prorusiškas komentaras. Gerai, jeigu netikit, pastabdykit dar ir perskaitykit. Knygnešys gyvai, kaipgi be šito. Kas yra knygnešys? Alachas dalinasi knygą. Knygnešys yra kandrotas, kriminalinis nusikaltelis, sakyčiau, recidivistas, nes teistas jau ne vieną ar ne du kartus, dabar sėdi kalėjime. Visokių paleckių draugas, niekšas, šiukšlė, nusikaltinis. Jo bus labai daug čia, šitam tyrime. O, nufilmuota, kaip jis susėmė, Janutinė su Vasiliauskaitė, Gražulis, Lesbergis blogai, Šimonytė. Gerai, čia, tarkim, neutralus komentaras. Daugelis jos nesupranta. Ką jis čia sako? A, čia bajariukas, užgarsinta. Gerai. Šimonytė bloga šitam asmenį. Ačiū, tikrai labai bloga, nes pražiopsojo Boriso Johnsono pražiopsojama atidaryti duris. Čia yra vatinis video. Aš paaiškinsiu, kas čia yra. Čia šitas asmuo yra vata, kuris sako prorusišką šlamštą. Jeigu netikit, suraskit pas Alachas ir patikrinkit patys. Šitas dažnai kartosis. Čia pas mus yra gėda Lensbergiui. Ok? Čia pas mus kažkas... Bože, rusiško. Kaipgi be šito. Gerai, su šito asmeniu viskas aišku. Aha, Vaišvila ir Vaišvila, tarp kitko, minimas VSD ataskaitose dėl grėsmės mūsų šalies nacionaliniam saugumui. Mano galva, nuradikalėjęs, sakyčiau, kuoktelės asmuo. Tiek to, bet kairiai mes matom, kas čia tokia. Čia yra Gorienė. Aš ir čia, ir nuo čia visur į priekį ją vadinsiu žmogžudikovienę. Kodėl? Todėl, kad jį pasirinko ištekėti už kriminalinio nusikaltelio, gavusio 14, man atrodo, metų bausmės už tai, kad jis nužudė žmogų. Jo kaltė įrodyta, zekas, ir jį už jo ištekėjo. Dabar pasakysiu dalyką, kurį daug kas pamiršo, arba net nežinojo. Gorienė, kuri valdo karšto komentarą tiek internetinį puslapį, tiek YouTube savo kanalą turi, ji buvo aktyvi prokremlinio veikėjo, kriminalinio nusikaltelio Algirdo Paleckio dešinioji ranka. Taip, partijoje Socialistinis liaudės frontas. Šitą veikėją mes sutiksim dažnai, itin dažnai, šeimų sąjūdžio simpatikų tarpę. Simpatijos objektas, kaip vienas iš jų ji yra. Gerai, čia kaip ir baigėsi juosta. Profilis sukurtas, matot, ne taip seniai, 21 metais. Aš manau, kad tokių profilių yra neprikurta nemažai dėl to, kad aišku, yra kai kurie realūs, bet šitas, man atrodo, yra, turint omenyje, kad sukurtas ne taip seniai ir tokių daug yra su to, taip, tokiu, panašiais bruožais. Aš manau, kad tai yra kryptingas veikimas mums priešiškų jėgų. Aš nesu paranojikas, jūs iš manęs nedažnai galite išgirsti, kad čia visur yra Rusijos ranka. Aš vis laiką akcentuoju, kad mūsų pačių tarpe pilna yra idiotų prorusiškų. Bet čia
kaip profilis sukurtas 20-21 metais, tarsi žinant, kad bus užaštrėjimas su Ukraina, tarsi pasiruošus tam, tai čia aš matau desningumą. Gerai, su šituo mes išsiaiškinom. Žiūrim, ką uostai, klausė Romas Petraičius ir aiškiai kreipėsi į kariuomenės vadą. Ką jis uosto? Spėju, kad čia irgi yra antivalstybinis elementas. Žiūrim, ką turim. Tai Rasėja, palaiko Žalgirį, okei, gyvena Ušlu. Taip, čia kol kas yra neutralūs spaustai. Čia kažkai ištrinti. Čia bajuriukai, sakyčiau, kol kas čia yra neutralu. Čia nėra sąsajų nei su per daug vata. O čia jau. Visose šalyse prieš įvedant eurą buvo... Okei, čia tarkim... Tarkim, nėra kažkas antivalstybinio, grybų skaitė, galbūt nusišnekėjo kažką, neturim laiko klausyti, galit. Dar kartą kartuoju, kiekvieną mano žingsnį jūs galit patys pertikrinti. Jūs tuos surasit profilius. Aš tikrai nedarau jokių feikų čia. Jeigu aš pakarpysiu, tai tik tai dėl to, kad bus koks nors spamas, kuris jums neįdomus. Bet primiktinai jums siūlau patikrinti mano praeitus kelius. Šitie profiliai niekur nedingsta, ne aš juos sukūriau. Gerai, eikim toliau, ką mes čia turim. Vengrija. Mhm. Gerai, čia kažkas prieš galimybių pasą spėjo, bet sąlyginai nearšiai, normos ribose. Nuomonės yra skirtingos, okei. Gerai, ką mes dabar čia turim? Va, o kažkada buvo taip, čia sentimentai tiems laikams, kai Sovietijoje buvo baudžiamas lytinis santykiavimas homoseksualaus pobūdžio. Šiuo atveju vyro lytinis santykiavimas su vyru. Tai buvo matot, pederastija. Rusai nelabai suprato, kas tai yra. O mūsų kalba jau nukopijavo. Pederastija yra lytinė agresija nepilnamečio atžvilgiu. Ir mūsų kalba jau to iki šiol nežino, nes jie tiesiog nemoka googlinti. Kas čia pas mus? Kažkas spėjo rusiško. Vaidinti na svesį. Be abejo. Gerai. Rusifikuotas spėjo. Aišku, rusifikuotas. Vėl kažkokia... Iš kur jie traukia tiek daug to rusiško šūdo? Gerai, pripažinkim, kad šitas asmo nėra labai pro šeimų maršas. Gumikai. Gerai, mes jį uždarykim su juo kaip ir aišku. Vardan tiesos, kurio sunitetas priklauso tautai, sako pro rusiškas rusifikuotas asmo savo Facebook'e. O čia sustoja žirgai prieš gėjų vėliavą. Gerai. Kažkas rusas papaustino. Aš mačiau tą mūsų homofobų tarpį irgi paplytas video, kaip labai geras. Kaip labai... Va! Nu, vertėjo. Vertėjo taip kapstytis. Ką mes matom? Pasidalinta Gintaro Furmanavičiaus paustu. Kas yra Gintaras Furmanavičiaus? Jo bus daug. Jo bus daug, žinokit. Visų pirma, tai yra... Kriminalinis nusikaltelis, ugalovnikas, gavęs kriminalinę bausmę, kriminalinę, sakydamas kriminalinę, aš turiu menį, kad tai yra baudžiamojo įstatymo atvejai, pagal baudžiamąjį kodeksą. Už ką jis gavo? Už tai, kad sukčius. Pasigūglinkim, Gintaras Furmanavičius, pažiūrėkim, už ką jis gavo bausmę. Gintaras Furmanavičius. Okei, okay, politinis veikėjas, be abejo. Kokia partija, to jis sužinosim viską. Wikipedia, Gintaras, Jonas Furmanavičius. Taip, Kauno politechnika, Lietuvos telekomunikacijos, čia mūsų nedomina. Darbo partija. Daug iš ten tų veikėjų. Toliau, Kauno miestos savivaldybės tarybos narys. Pareikšti įtarimai prekyba poveikių. Teisėsaugai tyriant duomenis, Vasario 19 dieną prieš metus nuteistas dėl prekybos poveikių. Skirta 3 metų laisvės atimimo bausmė, ją atidedant 2 metams. Liktinai gavo. Ugalovnikas. Taigi, šito pašlemėko mes matysim daug. Jis labai populiarus yra šitokių žmonių tarpe. Giedra Gorienė, žmogžudiko viena. Puikiai, eikim toliau. Edvardas Nociunskis. Čia spėjus sarkastiškas pasijuokimas iš mūsų kažkas neigiamas požiūrės į kariuomenės vadą. Atseitis nusišneka, pasižiūrėkim profilį. Katukai. Sakyčiau, neutralus. Sakyčiau, neutralus profilis.
Nieko čia ypatingo nematom. Raimondas Pečeliūnas, jei lindo kažkas, tai ir gavo. Aloha, tai sutiks. Aš nesuprantau, čia prorusiškas ar antirusiškas komentaras. Žiūrim toliau. Pečeliūnas dalis rašo, kaip čia sakas, to turėtų prie kaimino sienos, aš galiu ir milijoną armijos turėti. Darau išvadą, kad tai prorusiškas, nes jisai gina Rusiją, nes galima savo teritorijoje, matai, bet kiek kariuomenės pastatyti, net jeigu tai yra prie kaimino sienos. Žiūrim profilį, nieko ypatingo. Beje, sukurtas, kaip matote, neseniai. Man tai panašu į botą. Į tą botą, tam kontekste, kur aš kalbėjau, kad tokių atsirado 20-21 sukurtų itin daug ir jie visi labai panašus, jie visi ir antivalstybiniai, prorusiški. Ir jie susijęs su šeimo maršu. Žiūrim, kas toliau. Aivaras Vaiksalo, gal čia jūs taip sugalvojat, nes dabar esat tiek visko prisimilavo, sunku netikėt. Skirybai puiki, aiškiai yra prieš kariuomenės vadą. Taip, skirma, kad tu čia veik kipas šito žmogų. Taip, matom, čia krepšinio kažkokie sentimentai. Aha, čia pas mus yra kažkas. Rusifikacija. In your face. Aha, nes tai, kurie kalba Ukraina, bet tylė apie Kanadą. Kanadą jūs suprantat, kad ten yra anot jų revoliucija prieš pasaulio valdžią, kuri yra labai negera. Tai, na gerai, čia tarkim neperžengia nuomonės raiškos etikos ribų, tegul žmonės. Gal galia yra logikos, jeigu tu visai kalbė apie Ukrainą. Ir kitaip sakant, jeigu tu vengi kalbėti apie tai, kas vyksta Kanadoje, tai tu neobjektyvus, ypač jeigu tu esi žiniasklaida. Gerai, sostinė valdžia, čia tarkim neutralus spaustas, kas čia pas mus, aišku, iš rusų kažkas, ar mes surasim ką nors čia pro šeimų maršinio. Vėgėlė, ne tas vėgėlė. Gerai, čia kažkas tokio, o čia mes matom fact checkeriai, ne Sorošui Lietuvoje. Fact checkeriai, žodžiu, melagieną, CUI, pažiūrim. Gerai, aš čia neatsigilinsiu, bet aišku, kad tai melagiena. Tikėtina, kad tai melagiena, turiu žim. Taip, čia kažkas pas mus yra rusiško jau. Landsbergis blogai, čia vakar paustas gerai. Čia kas pas mus, aišku, kažkas rusiško. Na čia yra Ozolas. Ozolas yra gerai, o Landsbergis yra blogai. Gerai, kas čia pas mus dar? Nu, o! Vėl mes matom Kvislingą, teroristinės organizacijos ilgametį vadovą, organizacijos, kuri vadinasi Lietuvos komunistų partija, išdavikas, komunistas, Kvislingas. Aivarui Vaiksalu jis irgi yra ok. Vėl kažkas rusiško ir vėl Ozolas prieš Landsbergį. Čia yra Kristupo Krivicko paustas. Mes matysim Krivicko nemažai, aš niekaip nesuprantu to žmogus. Gerai, su šituo žmogumu, aišku, žiūrėkim, ką mes turim toliau. A, čia komentarai kaip ir baigėsi. Mes matom, kad tai šviežias yra įrašas prieš valandą padarytas. Pažiūrim dar kartą, atnaujinkim, gal atsiras kokį nors papildomų komentarų, naujų žmonių, ir tada eisim toliau. Newst. Mhm. Taip, čia aiškiai prolietuviškas asmuo Laura Laurelė. Pažiūrėkim, ar pas ją yra kokių nors pro šeimų maršo sentimentų, būkim objektyvus, gal normalo žmonės irgi tenai. Ai, čia, man atrodo, mes matėm šitą profilį, irgi kažkoks tuščias, sakytum, botas gal. Gerai. Nu, eikim toliau, šitą temą daugiau komentarų mes nematom, kas čia mes turim ką nors politiško. Čia pakartotas kažkoks paustas ir čia mes turim vėl. Kariuomenės vadas sureagavo, gerai. Žiūrim, Dalia Rybokaitė. Rybokaitė, kiek galite lysti ten, kur jums nepriklauso, nusibodo šitas karo ir nemalonumų ieškojimas, jeigu iškins nuėjo. Spėjau, Dalia Rybokaitė yra vata. Žiūrim, jos profilį. Užbolizuoti vatą. Nida, čia kažkas, kažkoks tai bendruomenės sutikimas palis.
Čia kaip ir kol kas neutraluskas. Spėjau išlys, kas nors stoja vis tiek. Jau seniai labai paustai. Nu gerai, tarkim, čia yra akivaizdu, kad nesusijęs su šitais dalykais esmo, tiesiog užsiknusiusi moteriškė dėl karo propagandos, kaip jai turbūt tai atrodo. Va, jie norėtų seniai būtų radę. Čia Jankiam daugiau reikia karo, spėjo jisai tai teigi, nepaisant to, kad padėjo klaustuką. Pažiūrėjom, kas tai per žmogus. Jo, labai daug žvejų yra. Paprastas žmogus. Mariu, kurie čia, aha, čia kol kas viskas neutralu. Nu, gerai. Mano nuomonė, jūs daugiau tų pretekstų ieško, trašo žmogus. Pažiūrėjom, kas čia per profilis yra. Taip. Krepšinis. Kaip gibe rusiškų. Rusifikuotas žmogus greičiausiai. Greičiausiai taip. Va, čia mes matom. Matom. Kodėl jūs tokia beširdė? Kepenis, gerai. Čia neatsako. Galiu atsakyti, įdomas jūs taip konstatuoti, kad jūs esate besmegenė. Kodėl jūs tokia? Okay. Čia, sakyčiau, prošimonytė yra paustas. Arba, kaip tik jis suprato, kad jinai labai bloga, kad taip atsakė, kaip jai. Rusifikacija. Ok, kol kas mes čia tokių aktyvių prošimų maršinių nematom. A, matom Orlausko. Pasidalinimas Orlausko paustų. Čia jums ir sąsaja su šeimų maršu. Čia yra visi blogiečiai, not Artūro Orlausko. Jie sulaužė Lietuvos konstituciją. Na va, kapstam, kaip matom, vertėjo. Vis tiek išlindo kažkas. Liube. Matysim nemažai tokių, kur Liube mėgsta. Rusifikuotas dalinasi vieno iš šeimų maršo aktyvistų paustais. Šitas kas aišku gerai. Eikim toliau. Taip. Kas čia pas mus dar yra? Pažiūrėkim dabar. Paieškokim dar kokį nors politizuoto su komentarus. Prieš 49 minutės Putinas reikia diskutuoti apie sabratus. Kai žiūri Putleris savo kadenciją navarėjo ekonomiškai Rusiją. Čia aiškiai yra prieš rusiškas ir prolietuviškas komentatorius. Pažiūrim, ar jis turės ką nors susijusio su šeimų maršu. Ne. Naujas profilis ir sakytum feikinis gal. Būkim objektyvus. Gali būti, kad irgi feikinis. Bet bent jau nematėm sąsajų su šeimų maršu ar antiskiepinę retoriką. Šitam jokingas, Stasis Lev. Mes kažkaip praleidom jį, jis buvo, aš mačiau, prie kariuomenės vado. Aha, jisai tuščias, bet jo draugai yra už tradicinę šeimą. Vienas asmuo yra už tradicinę šeimą. Gerai, gal čia mes eikim jau tolyn, pažiūrėkim, kas čia yra. Žmogus už tradicinę šeimą, pociutę. Gėlės, tradicinė šeima. Sakytum, kas blogo tradiciniai šeimoje, tikrai nieko. Bet pažiūrėkim, kas pasėdar, gal bus kokių nors sąsajų. Viskas, kaip matot, realiam lakia. Kokia įspūdinga ponia. Žiūrim, sąsajų su šeimų maršu. Kol kas aš nematau išskyrus tą tradicinę šeimą. Su Paleckiais kol kas irgi nematau. Nėra. Gerai. Žiūrim. NATO naikintuvai čia politizuotas. Nu gerai, kad tas NATO negavo per sprandą, rašo Alis Rimkus. Nežinau, čia sarkazmas ar ne. Nu tiek to. Martin Bravo. Bomžai ruskeliai. Pažiūrėkime, ar pasibus kas ne. Tuščios profilis. Gerai, 15 minučių mes pasišniukštinėjom. Dabar eikim tiesiai į Lietuvos šeimų sąjūdį. Tiesa, aš nežinau, kuris čia, nes kiek aš žinau, jų yra du. Ar čia yra Orlausko ir to Grinevičiaus, ar čia yra kitas kažkoks. Nežinau, bet pažiūrėkim, 17 diena, iškart po vasario 16, yra paustas. Senstų, gal ir gerai, galit sustabdyti, perskaityti. Gerai, čia yra aiškiai prieš Lensbergį paustas. Labai daug palaikinimų. O čia, man atrodo, mes pamatysim labai daug įdomių dalykų. Mus domina, ar palaikantis tokio pobūdžio pozicijas asmenis yra kaip nors susiję su prorusiškumu.
buvimu rusifikuotais, kriminalinių nusikaltelių šerinimo. Sabina Simrov, kažkodėl netikiu, visa policija teisės, jų kišenį. Supras, kad Landsbergis tų kišenį, visai. Žiūrim, ką mes čia turim. Madam, kas čia pas mumis yra? Kol kas neutraliai. Nieko ypatingo. Nieko ypatingo. Aha. Tikrų tikriausia tuštuma. Turbūt spėjau, kad tai yra prieš Landsbergį nusteikęs žmogus. Tai truštradisnė šeima. Dambrauskas, okei. Okay. Va, čia prasideda įdomumai, ponios ir ponai. Kristoferis Voiška. Apie jį bus toliau nemažai. Tai yra prorusiškas, su Paleckiu susijęs asmuo, kuris ėmė interviu iš Valerijaus Ivanovo apie tai, kad vasario 16 yra visiškai bereikšmė šventė. Atvirai, prokremlinis. Dar neteistas. Gerai, drauguose. Eikim toliau, ką mes čia turim. Šerinamas video, kas kanalo valdytojas, pažiūrėkime, kas valdo kanalą, kieno čia kanalas yra, OpTV Janutinė, Šerina Janutinė, ok, gerai. Gerbiamas Rusijos prezidente Putinai, pakels tris mygus Lietuvai, nes jau dabar tikrai reikia, Elgis Vitkus, prorusiškas, čia tas pats asmo, pats rašo pas savo postas, sako, kad tikrai reikia mygų Lietuvai, kreipiasi į Putiną, šeimų, už tradicinę šeimą. Gerai. Igoris ir Molinka. Nežinau, kas čia, pranešė policijos pareigūnams. Man atrodo, čia tas yra Skirma Malinauskas apie jo Verlingas, ar kaip jis čia. Čia tas Overlingas, jo. Buvo pakibęs kažkoks garsas. Yra pragaras, kai tu atnaujinimus įvedė į šitą į sistemą. Vis laik kas nors reikia iš naujo derinti. Gerai, grįžtam prie mūsų Algis Vitkus, kuris kviečiasi Putino mygų. Tai yra, jis yra už, čia matom, kur čia mes, už tradicinę šeimą. Ok, šeimų maršo puslapio komentuotojas. Dailų žmogus, be abejo. Rusifikuotas. Kaipgi be to? Marova. Svaločius, kaip meluoja, tik pydarės gali taip kalbėti. Irgi daugiau nieko. False information. Man tik įdytės lepiamą. Taip, 19 metai čia. Taip, Algis Vitkus kaip ir aiškus jo. Kviečiasi Putino, yra už tradicinę šeimą, rusifikuotas, man jam patinka Dambrauskas Romas ir taip toliau. Nieko blogo, aš nieko nesakau. Taip. Rima Gru. Postas visiškai tiesa, nesuprantu, tik kaip jiems abiems negėda. Kokia velniška drąsa tyčiotis iš tautos. Gerai, žiūrim Rimą Gru. Čia suprantat, kiek suprantu, jinai prieš Grybauskaitę ir Landsbergį. Iš tradicinės šeimą. Ok, žiūrim. Ką mes čia turim? Kol kas neutralu. Sakyčiau, kol kas nieko blogo. O čia jau Nendrė. Nendrė yra... Andrė Černiauskinė, jūs ją žinot, gerai. Mūsų minčių takas labai svarbios protingos mintis. Būkim vieningi. Rima Gru šerina kriminalinio nusikaltelio Vaido Lekstučio Žemaičio portalą Būkim vieningi. Ok. Toliau. Gerą vakarą šau. Gerai, čia nieko tokio, būna blogiau, aišku. Kol kas neutralu. Taip, o čia jau yra laisvės maršas kažkur Prancūzijoje. Aišku, policininkai yra labai blogi ir gerai, kad jos muša. Gerai, čia pas mus vėl Justinas Statkevičiaus kalbintojas ir nematytojas, tame nieko blogo. Taip, čia Liorasėnė, nieko blogo, šikono žolininkės Adelės Karaliūnaitės receptai. Gerai. Kam patinka muzika? Rožės ir saksas. Gerai, čia bairiukai. O čia pas mus Petra Gražulį šerina. Ok. Ir štai mes prieinam, kur Rima Gru šerina Respubliką. Respublikai, Respublikos raipsnis su Vaišvila, Zigmu Vaišvila, kuris VSD pripažintas
galimai kengiantis mūsų. Bet tik to, kas yra Respublika, tai Vido Tomkaus kompanija, nu, šiuo atveju laikraštis, portalas, bet tai yra daugiau negu tai, tai yra ir Vakaro žinios. Ir būtent Tomkaus kompanija, Vytautas Landsbergis yra pavadinęs šunauja, ne lietuvių tauta, o būtent Respublika. Nežinau šito. Va, ir visi, kas nemėgsta Landsbergio, sako, kad jis taip pavadino lietuvių tautą. Tai yra melas. Ne, Respublikai jis taip pavadino. Tai, Respublikai nėra problemų kviestis, kalbintis, duoti tribūną kriminaliniam nusikaltėliui Algirdui Paleckiui, kriminaliniam nusikaltėliui Audriui Butkevičiui, kriminaliniam nusikaltėliui Furmai ir panašiems. Mano vertinimu, Respublika yra visiškai atvirai antivalstybinis rusifikuoto pašlemėkų lizdas. Nepykit, bet mano tokia nuomonė. Taip, Širina Urlauska. Ok. Čmilytė labai bloga. Šerinas Armatas Altevič, Zigmai Vaišvila Šerina. Gerai. Karolis Venskis. Okay. Nu, išsiaiškinu su šitą madam. Viskas, ko mums reikėjo, mes kaip ir sužinojom. Gerai. Rima Gru. Eikim toliau. Romanas Kančiauskas. Abiejų veikėjų nuotraukos, nuotraukų balkonėliai, tos pačios šaknis. Jie yra prieš KGB ir prieš TSKP. Pažiūrėkime, o kas jis toks yra? Gerai. Nieko negaliu pasakyti. Nei blogo, nei gero. Gerai. Taip, matyti postas pažadės, kad atvinasi apie senelį. Čia, aiškiai, Grybauskaitė blogai yra. Pažiūrim. Nieko ypatingo. Nieko čia ypatingo neradom. Gerai. Toliau. Bet, kaip matot, nėra ir pro lietuviškų sentimentų. Kad mūsų kariuomenė graži nuotrauko kokia nors, kad mūsų vyrai padeda Ukrainai. Ne, šitų dalykų, pas šituos tikrai nerasit. Geriausia atveju neutralu. Lietuvos nepriklausomybės vedlys Ozolas, kuris vedė Lietuvos keliu, Liucija Šiupakova. Ozolas jai patinka. Įdomu, ar jinai žinojo vardą. Gerai, kol kas nieko blogo nematom. Nu, išskirius banalybės, aišku. Stas Mikhailov. Nu, bet čia moteris Rusė. Matyt, jai tas yra priimtina ir čia tikrai nieko blogo nėra. Žiūrim toliau. R. Ozolas, matyt, žino vardą. Pritariu tokią valstybę tik tuštumą. Ginta Kazakevičiūtė Vorienė. Kas pas ją čia įdomaus yra? Kaipgi be rusiškų šūdų? Kaipgi be... Ha! Vytauto Petkevičiaus citata. Vytautas Petkevičius buvo nuo savo melo nugaišęs padugnė. Šmeižikas Lietuvos, melagis. Mano vertinu. Gerai, ką mes čia turim? Strumilienė. Vėl, ok. Strumilienė. Stu gerai, kad mes jau pamatėme kelis kartus, kas tokia Antanina Strumilienė. Tai yra tokia boba. Užvualizuota vatnikė. Pas ją labai sunku tyrinėti, nes pas ją paustai eina kas valandą. Kas 16, prieš 16 minučių, prieš 13 minučių gėlės kažkokios. Čia kažką policija blogai, reiškia, muša antivakserius. Prieš 17 minučių irgi blogai. Ignas Vėgėlė prieš 19 minučių ir mes šitą vardą ir pavardę matysim dažnai pas antivakserius. Ir taip pat ir prieš pas antivalstybininkus. Atskirkim, antivakseris nebūtinai antivalstybininkas. Mano viso šito video esmė yra, kiek jie persidengia. Kitaip sakant, kiek dažnas atvejis, kai antivakseris yra antivalstybininkas. Arba tikėtina, kad yra antivalstybininkas iš savo, iš turinio, kurį jis paustina arba kuria, ar perpaustina. Gerai, taip, tai va, kaip ir sakiau, jie labai sunku, nes pas jie labai daug, jinai toks įspūdis, kad sėdi visą dieną prie Facebook'o ir paustina. Taip, Ukrainas, čia kažkas apie Landsbergį negerai. Čia kol kas nieko ypatingo. Nu, aš, va, labai blogi yra Landsbergis su
kitų Lensbergių. Taip, o čia jau įdomu. Skaitykit, sustabdykit ir perskaitykit šitą. Neutralus. Bet žiūrim komentarai. Na, pik. Atsit, kam to reikia. Virginija Petrošienė, žiūrim. Sveika Lietuva, ok. Strumilienė. Medikai apie fašizmą. Aha, Janutėnė su Vasiliausku. Violetiniai klounai. Plandemija. Dubliuota lietuviškai. Plandemija, supras, čia yra feikas pandemija. Jos nėra, čia yra pasaulio sąmokslas, pasaulio galingųjų sąmokslas. Na gerai, čia jos draugė. Taigi, esam paprasčiausias poligonas ir tiek, sako Alina Čepienė. Pažiūrim. Banalybės. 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 Kas nors antivalstybiško bus? Kažkaip tikiu, kad bus. Strumilienė. Gerai. Na, ok, čia kažkas neutralaus matyt. Sveikatos teisės institutas. Dasikasėm. Gerai. Apie tą dalyką mes dar nemažai kalbėsim. Susidursim su jo nemažai. Dambrauskas. Ok. Gali kilti klausimą, kas blogo Rome Dambrauske. Aš atsakysiu šitą klausimą. Tai žmogus, kuris laidoje televizinėje Kakadu, ar Kakadu penktadienis, atviru tekstu implikavo, kad COVID virusas skleidžiamas chemtrailų pagalba. Jis sakė, kad lėktuvėliai skraido ir matyti dėl to mes čia taip visi turim tą virusą, nes suprasti lėktuvėliai chemtrailų tvarka, jeigu aš teisingai supratau, skleidžia tą užkratą ant pasaulio žmonių. Gerai. Yankee go home, rašo Mindaugas Minkevičius, NATO taip pat. Pasižiūrėkim, čia labai įdomu. Mindaugas Minkevičius. I washed my car today. Čia yra tipiškas antivakserių. Remelis atsakymas į normalių žmonių remelį, kuris teigia, kad žmogus yra pasiskiepęs. Gerai, žiūrim, kas čia pas mus yra. Aha, čia jau kažkas tokio. Labai daug rusiškos medžiagos, ok. Stay strong and safe, Canada. Gerai. Kas čia pas mus dar? Daugiau neįdomu. Kažkai jau sveikina Ukrainą, kad neapsisprendęs kažkoks žmogus. Tai jam NATO blogai, tai jam Ukraina gerai. Jukubaitis šėrina. Jukubaitis jiems yra ok. Aš nemanau, kad Jukubaitis yra ok. Rusiškai rašo kažkodėl. Mindaugas Minkevičius. NATO ir Amerika blogai. Neršia Lietuvos šeimumą pas Strumilienę. Anukas blogai. Matau, šitą seną paustiną. Daug visko. Biz logo. Paryžiuje policija muša vargšus protestuotojus. Jūs matot, aš iškirpau kažkiek, nes labai daug pasie spamo yra neutralaus. Biz logo rusiški kažkokie
poezija, fotografija, o, Armonaitė bloga, okei, gerai. Tai jūs dabar matot, kaip aš, kokią aš naudoju metodiką, tirdamas profilius Facebook'e. Dar kart kartoju, mane domina, kaip antivalstybiniai asmenys susiję su šeimų maršu, antiskiepiniu požiūriu, Landsbergiai blogai ir taip toliau. Naudodamas tokią metodiką, aš pridariau labai daug screenshotų. Dar kart pabrėžiu, jūs galit patikrinti, ar aš melavau ar ne, nes asmenys, kuriuos matysite screenshotuose, jų paskiras, jie yra realūs, jūs galit patys patikrinti, ar aš neprimakliavau, ar aš neprimontavau, kažko neprigudravau. Tai dabar, taupydamas jūs laiką, aš tiesiog parodysiu tuos screenshotus. Važiavau. Tai aš surinkau krūvą ekranspaudų. Paprastai tvarka bus sekanti. Aš randu žmogų, kuris parašė kokį nors komentarą, kur nors ten pas šeimų maršą, ar šeimų maršo tema, ar galimybių paso tema, ar Landsbergis blogas ir panašiai. Ir tą žmogų aš patikrinu. Ir žiūriu, kaltasis ar nekaltas pagal asociaciją. Gerai, pirmoji, Ingrida, aš kažkur aš ją radau, aš jau nesiminu kur, screenshotas darytas, kaip mato, 19 dieną, tai yra užvakar, čia, matote, čia yra data kiekvieno screenshoto, kažkuriam iš tų, kur neršia žmonės, kurie nepatenkinti valdžia ir taip toliau, su visa pagarba jiems beje. Ingrida, aš žiūrim, už tradicinę šeimą ir matom šeriną YouTube'ą mūsų TV, tai yra kriminalinio nusikaltelio. Vaido Lėkstučio televizijos kanalas, YouTube'inės. Einam toliau. Ingrida, aš toliau jinai šėrino pro Lukašenkinį sentimentą, jai aiškiai patinka, batika sako tiesą. Ok. Toliau. Ingrida, aš. Ką mes čia matom? Palaidotas, aha, vakcinų mirtis. Nepykit, bet man čia yra čia melai ir fake news. Gal tai iš tikrųjų kas nors mirė, bet aš abejo. Toliau. Nida Vasiliauskaitė, kaip gybėjos? Ir ką mes čia matom, mūsų TV, čia yra vėlgi Lėkstučio kriminalinio nusikaltelio, ir šitą veidą jūs turbūt nelabai gerai žinote, aš jį gerai atsimenu, čia yra, kaip jisai, Matrica Lietuvoje, Vygantas Kelertas, aršus antivakarietis, o gyvena, man atrodo, jis vakaruose, ar tik ne Amerikoje, labai prorusiškas asmuo, ir jis nugula Ingridos aš sienoje kartu su Nida Vasiliauskaitė, kur mes matom klevo Kanados vėliavą pas gerbiamą filosofą. Einam toliau, Ingrida aš. Aha, Vitolda. Atsimenat Vitolda, tą vulgarių balsų, kur yra šeima maršinių viena iš aktyviščių. Ten buvo video tą dieną, kai vyko tas mitingas pasibaigęs riaušiamis. Kažkokiu būdu tą Vitolda, man atrodo, ji ir keletas kitų šeima maršinių pateko į Seimą. Ir ten jie bliovė labai nykiai ir aš iškart prisiminiau posakį, leisk keuliai į bažnyčią. Gerai, eikim toliau. Ingrida, aš toliau šėrina A. Otavos konvojus, Kanada, kaipgi be šito. Ir taip pat Ligita Juknevičiūtė jį šėrina. A, tai čia tas pats ir yra šėras. Ligita Juknevičiūtė, jūsų žiniai, aš ją pažįstu, ji yra, vadinkim, žurnalistė. Šiaip ji yra aktyvi. Violetinė, o dabar, kaip matom, antiskiepinė. Kas tiem žmonėms galvoja, aš niekaip nesuprantu. Jeigu, tarsi, taip, kad taip koreliuotų, nu, neįtikėtina. Tiesa, Ligita niekad nėra parodžiusi savo prorusiškumo, gal ne jo ir neturi. Tiesą sakant, aš abejoju, man atrodo, kad gera vata yra, bet neturi tų įrodymų. Važiuokim toliau. Ingrida, aš taip, Šimonytės, ką išėrina Agnė Širinskinė. Agnė Širinskinė, jūsų žiniai, yra politinė prostitutė, kuri keitė frakcijas kaip koinas dėl to, kad jai liepia Karbauskis. Ir po to jinai pati paliko Karbauskį. Politinė prostitutė, kaip besuktum. Ingrida, aš toliau šėrina, visuomeninis judėjimas Teisingumo aušra. O čia jau įdomu, žinokit, yra. Teisingumo aušra, žinot, kas yra? Teisingumo aušra yra Algirdas Paleckis, kriminalinis nusikaltelis, teistas. Toliau, ką šėrina Ingrida, aš? Taip, Artūra Orlauska šėrina. Gerai, Artūras Orlauskas, nemažai bus čia šėrinamas, aš tik galiu pasakyti, kiek aš susipažinę su jo kūryba, tai yra žmogus, kuris patologiškai meluoja. Taip, Artūrai, tu esi melagis. Tavo
trijuose sakiniuose du yra melas arba tiesa sumaišyta su melu. Artūras Orlauskas yra tas, kuris savo video yra, ja, interviu vienam yra pasakęs, kad aš esu teistas, aš nesu teistas, tai melas, bet mes su juo susiskambinam, išsiaiškinam, kad tarsi viskas tarp. Bet po to aš truputį pradėjau stebėti Artūrą Orlauską ir ištisai pasimelas yra. Pavyzdžiui, neredaguota pas šitam podcast'e, jisai sakė, kad Baltarusijoje gyvena, kiek ten, 14 ar 17 milijonų gyventojų, iš tikrųjų 9,5. Ir pasištisai yra, ištisai pasitikrinkit patys, aš tiesiog tingiu dabar video traukti, bet Orlauskas yra tas, kuris ištisai meluoja. Ar nori tau užginčyti teisme, Artūrai? Pirmin, lengvai įrodysiu. Toliau, Ingrida, aš pas mus, aha, kas, Povilas Gylys, kas toks Povilas Gylys? Tai teroristinės organizacijos, kuri dar vadinosi Lietuvos komunistų partija, narys, vėliau tapęs violetinio. Buvęs užsienio reikalų ministras, su bakenbardais, trumpai drūtai išnekant, klounas. Taip, sąsajos tokios. O Šarūnas Navickis, Šarūnas Navickis šerina, aiškinant pirštus, stambus ir storas ne tas pats. Čia jis turi omeny, kad šitas buvęs liberalas, vakarykštis liberalas, strongmanas, kaip jo pavardėjo, ir Žydrūnas Savickas, yra stambus, kad, kaip čia stambus, o kitos storas. O čia Skirmo Malinauskas supras, kad yra storas. Pats Savickas yra violetinis narcizas, kuris šiaip labai geros fizinės formos ir nuotraukos deda su savim ten ir taip toliau, violetinis to stovyklos asmuo. Ingrida, aš toliau. O kalba batka apie esmę. Už tradicinę šeimą, Paleckis, okei. Okay. Tokių mes matysim daugiau. Taip, ką mes čia dabar matom? Toliau Ingrida šerina ką jį šerina kriminalinį nusikaltelį. Vagį, recidivistą. Taip pat jinai šerina Respubliką. Respublika yra melagių pilis. Aš jau kalbėjau apie tai ir nekartą. Toliau, ką jinai šerina? Sveikatos teisės institutą šerina, okei? Okay. Ką jinai toliau? Sąmokslo teorija. Kas yra sąmokslo teorija? Laikas pakalbėti apie tai. Centrai jūs matot, va, aš mausiu apvedžiau, tai yra Arnas Klivečka. Tai yra žmogus, kurį aš pažįstu, kad ir senai, bet nedaug, bet vieną aš apie jį tiksliai žinau, kad jam patinka nacistinės Vokietijos simbolika tiek, kad jis net yra išsitatuiravęs kažką tokio ant savo kūno. Arnas Klivečka dirba su kriminaliniu nusikalteliu Furmanavičium Gintaru. Jie kartu kūrė šitas laidas. Sąmokslo teorija, man atrodo, Arnas veda vienas, o kurie yra kartu su Furma, ten kažkaip kitai vadinasi. Mes matom čia Verygas svečiuose, nieko keisto. Toliau, ką Ingrida dalinasi? A, šitas vėlgi. Lukašenka yra okei. Okay. A, kažkas apie pandemiją jis pasakė, matyt, labai Ingridai aš patikusio. Ingrida aš toliau šerina kriminalinį nusikaltelį, ugalovniką, prorusišką Algirdą Paleckį. Taip, nuvedė mane šarinimas prie kažkokios Editos Kovalevskos. Taip, jį yra už Kanados kovotojus, už tradicinę šeimą ir šerina Vitoldą, kuri yra šeimų maršo aktyvistė. Toliau, šerina, aha, kažkia, a, va, kam reikalas, Juraitis ir Nakas. Juraitis yra prorusiškas pašlemėkas, kuris važiavo atvežti Lukašenkos saulės čia neseniai, jis yra iš tų. Čia mes matom ekspertai EU, o Nakas yra violetinis buvęs, bet buvusi nebūna. Jis yra VSD ataskaitoje įvardytas kaip grėsmė nacionaliniam saugumui keliantis asmuo. Taip, čia tas pats darbo biržos direktorius, žmogus, kurio portalas yra atvirai prorusiškas, kuris neseniai darė tiltą, teletiltą YouTube su Donbaso prorusiškais fašistais. Jis visą tai remia, jis yra prorusiškas, saubingas žmogus. Jo bus nemažai čia. Gerai, toliau, ką Edita Kovalevska šerina? Petra Gražulį, kaip gybė jo? Okei, okay, toliau jinai šerina, toliau mes perinam prie kažkokio Jono Jonaičio. Kas pas mus čia pas Joną Jonaitį yra? Mokytoja Astra, aha, matysit to daug. Valkonėlio personažai, suprask, Landsbergis yra tas pats, kas Leninas. Gerai, eikim toliau, ką išerina Zenonas Bulgakovas, Alytų sovietiniais metais. Tik nesakykit man, kad tai nėra su simpatija pašerinta. Toliau, ką mes čia turim,
Taip, truck driveriai, Marius Gabrilavičius. Čia yra tas pas Maksimalietis. Mes apie jį, mes prie jo dar grįšim ne vieną kartą, čia bus apie jį. Tik pasakysiu, kad jis įkūręs kažkokią Lietuvos partizanų sąjungą, kas man, jeigu čia tie partizanai, kurie kovojo už Lietuvos laisvę po karyje, tai čia yra labai liūdna. Jeigu čia yra tie partizanai, kurie sovietmečių buvo vadinami atsargos karininkai, kurios karts nuo karto surinkdavo į zborus ir žargoniškai buvo vadinami partizanais, tai gal ir tada yra gerai. Bet aš manau, kad čia... Na tai, gerai, eikim toliau. Mokytoja Astra, kaipgi be jos, nori, nenori, ją kažkokiu būdu išeinikai tyrinėjai. Čia mes matom, palaikau prezidentą, lap, čia jos hebra, gerai. Žiūrim toliau, ką mes matom. Aha. Čia mokytoja Astra gavo velnių nuo Vyto Jano. Toliau mums išmetė, besiganant po Facebook'o platybės, kažkokį Virgį Rimkų. Jis protestuoja prieš privartinę vakcinavimą, prieš žmonių testavimą ir galimybių pasą. Čia yra Friedricho Engelso snukutis. Einam toliau. Neršiam po Virgio profilį. Aha, čia labai jau įdomu darosi. Kas čia? Mes už Baltarusijos vėliavą. Čia kriminalinis nusikaltėlis Paleckis, Mečislav Gedroit, mes jį rasim vėliau. Jonas Kovalskis, pirmą kartą pas mus atsiranda Jonas Kovalskis. Jis save vadina teisininku, jis yra atvirai prokomunistinis, jis yra atvirai antilietuviškas, jis yra vienas iš tų, kurie važiavo pas Lukašenką tą delegaciją. Labai prastas žmogus, patikėkit manim. Toliau Herkus Mantas, nežinau, kas čia toks, bet matot sovietinę atributiką. Čia Engelsas, kaip ir sakiau, gerai, Virgis Rimkus toliau, čia mes matėm šitą, taip, už taip, okei, taip, čia yra Gedroicis, diktatūra Lietuvoje įteisinta, čia yra, mes pamatysim daugų, jo, Mečislav Gedroit. Taip, šerina YouTube'o filmuką, kuriame yra šita moteris. Šita moteris kartu su Juraičiu ir kitais važiavo atvežti mums Lukašenko saulės. Nuotraukos pas Gedroitą. Teisingumo aušra, Paleckio partija. Bairiukai, gerai, einam toliau, ką čia turi. Taip, čia jo nuotraukos. Čia jisai, čia Paleckis, čia Juraitis. Taip, jo draugai, Kristoferis Voiška, atvirai prorusiškas. Ne kartą mes jį išvysime. Kriminalinis nusikaltėlis Lekstutis, prorusiškas, prokomunistinis Kovalskis. Čia šita naujai iškilusi, ką tik paminėta, ta, kur važiavo saulės atvežti iš Lukašenkos, šito nežinau, šitas bus vėliau. Lebionka, marginalas, nusikaltėlis Paleckis, šito nežinau, bet daug ko pasako pavadinimas. Gerai, aha, Kai Šerina. Taip, antivalstybinį destruktorių, Paulauska. Gerai, eikim toliau. Kai Šerina. Kovalskis, kriminalinis nusikaltėlis Paleckis, komunistinis Vojšelka. Kovalskis, čia nežinau šito gizirio, bet jis, man atrodo, irgi važiavo pas Lukašenką. Paksas yra okei, Gedroitui. Gedroitui yra ne okei vyriausybė mūsų. Gerai. Čia yra Vatnikų peidžas. Jie ten susėdė, meluoja, jie ten uždara grupė, ten nelabai pateksi, bet kiek aš tyrinėjau, jie meluoja Paleckio manierą apie tai, kad savi šaudė į savus sausio įvykiai. Mhm. Gerai, toliau. Gedroitas Šerina, ką toliau Šerina? Pažįsta šitas nukį? Taip, tai yra banditas, sėdėjęs kalėjime pašlemėkas, kuris vogė automobilius, po to tapo violetiniu aktyvistu ir dabar yra prieš skiepus ir taip toliau, ir taip toliau. Tai yra Lobovas. Jam yra okei. Okay. Gerai, einam toliau, kažkas čia atsiveras jiemas, made in Russia. Okei, okei, prorusiškas dalykas. Sputnik News, okei, okay. Šerina Sputnik News, Lobova. Šitą kažkodėl nuskrinšotinau, neatsimenu kodėl. Taip, čia Šerina konspiracijų teorijas, rusiškas, čia kaip ir be komentarų. Čia kaip cibulin įpjauti ir pakišti po kojinę nuo storėjimo. Gerai, čia pas mus jau perėjom prie kito žmogaus. Čia, nuo Gedroito mes peršokom prie Bertausko. Man išmetė kažkokį Bertauską. Gerai, tai čia mes matom toliau. Ir toliau Bertauskas. Šerina SSR buvo Sovietų Sąjungoje gerai, Europos Sąjungoje labai, labai blogai. Labai blogai.
Kaip matot, čia iš savo profilio aš jį mačiau. Einam toliau. Aha. Fursov. Čia yra rusiška propaganda. Šerina Bertauskas. Ok, čia Bertauskas šerina Lietuvos šeimų sąjūdį. Čia dėl ko aš ir darau šitą tyrimą. Kad matytumėt, kaip visą tai persidengia. Taip, čia jisai šerina Respubliką, Melagių Irštvą ir čia Algimantas Rusteika, kuris yra, man atrodo, Radžvilo aktyvistas, taip pat ir šeimų sąjūdžio, mes jį matysim ne kartą. Man atrodo, psichopatizuota asmenybė dalyvavo Romo Dambrausko klipo filmavime, kur daugybė žmonių dalyvavo savo su tamneilais ir jis buvo vienoje kompanijoje su automobiliu vagimi Lobovu. Ir nematė tame problemas, aš abejoju, jis pračekino prieš tai. Taip, Bertauskas, paskaitykit patį šitą šūdą sustabdę. Aha, Respublika missing context. Dėl ko? Dėl to, kad tai fake news. Respublika šerina. Toliau, čia jo. Matot, labai lietuvis jisai. Čia LDK vėliavas pasi. Liuks. Kitas fruktas. Vytautas Vaičiuvienas. Aha. Laisvą laikraštį. Kas yra laisvas laikraštis? Tai Aurimo Dryžiaus ir Gorienės, tiksliau žmogžudiko vienas įkurtas laikraštplaikis, kuris yra atvirai antivalstybinis, atvirai prorusiškas. Pračekinkit patys, aš nemeluoju. Čia naujas, kažkoks Gintautas Jansevičius 3 apgailestavo, kad kažkada rėmėjau prezidentą. A, jau, jam jau ir nausėda blogai. Matom čia pasišaipimas iš žmonių, kurie educated, vaccinated. Gerai, žiūrim toliau, kas čia pas mus. Aha, žydai uždaro burnas žmonėms. Jos, aha, kodėl dabar kitas, Romualdas Radzivanas. A, pasi irgi tai yra. Ir čia yra, matom, dar vienas veikėjas, kuris yra atvirai prosovietinis. Čia supras, krečias pasminis karo. Šerino nepatogia tiesa. Tai yra, mes nekartą susidursim su šituo, sakyčiau, antivyriausybiniu, antivalstybiniu Facebook'o portalu. Nepatogia tiesa vėl šerina. Čia kaip kovoja Vokietijai. Nu va. Prosovietinis šiukšlė šerina grupę ne Sorošui Lietuvoje. Sorošas ir Tapinas yra blogai. Matom, kiek jis turi savo profilių. 3 net. Čia tas pats. Aha. Ne Sorošui Lietuvoje. Prosovietinis yra taip pat ir antisorošas. Ir šerina Rolando Jocio briedus apie tai, kad Romos mieste G5G reiškia padaro, kad paukščiai nesiorientuoja ir žūsta. Va, o čia Romualdas Radzivanas šerina kriminalinį nusikaltelį Vaidą Lekstutį. Būkim vieningi. Gerai. Toliau šerina jis tai, kad čia yra blogi žmonės. Gerai, toliau, kas čia jau dar viena jo iteracija, dar vienas jo profilis. Ir čia mes matom Stop LGBT propaganda Lietuvoje. Kaip gybė šito? Adalina Sabaliauskaitė šerina. Aha, Eduardas Vaitkus. Žinot, kas jis toks? Eduardas Vaitkus yra asmuo, kuris kartu su Klaipėdos Vatniku Titovu buvo geri korešai. Pasižiūrėkim, kas tai yra Eduardas Vaitkus. Pasižiūrėkim, kas tai per žmogus. Eduardas Vaitkus. Žiūrim, kas tai per žmogus. Biografija kandidatai. Žiūrim. Taip, čia jo kredencialai, jis yra medikas, taip. O kur jo partija yra? Drąsos kelias, politinė partija, violetinis, antivalstybinis, Titovo, Vatniko, bendražygis. Gerai, grįžtam prie mūsų skrinšoto, taip. Žiūrim, kas toliau. Ja, komunist, ok. Užys balkonė. Taip, kaip be šito. O čia geras bachūras. Vakarykštis liberalas, beje. No problem strongman. NATO išgamos. Be abejo, kągi dar gali pasakyti žmogus, kuris šerina teisininką Joną Kovalskį. Atsimena, čia tas pats komunistas, kuris važiavo Lukašenko saulės pravežti. Taip, nu, su Radzivanu kaip ir aišku. Tratas. Va, čia yra įdomiau. Tratas, kaip ir Lago, kaip ir Vasiliauskaitė, yra tie, kurie surezga sakinį, kurie yra tikrai protingesni negu visa šita, reiškia, visi šitie mūsų prelegentai. Ir mes matysim dar Trato.
Ne vieną ar ne du kartus. Perskaitė šitą. Ne po Vilniaus gatves važinėjo amerikiečių karinė technika. Žmonės atskirti tvorom. Toks jausmas, kad patekau į kažkokią distopinę paralelę. Suprask, mus okupuoja amerikiečiai. Šitą sentimentą mes išgirsim ne vieną ar ne du kartus. Ir ne tik iš gėlės ir katukus bešėrinančių silpno pročių, bet ir iš tų, kurie yra kur kas labiau sofistikuoti kinkėjai. Tai, Birutė Stropovienė. Kažkokia Birutė Stropovienė, matot. Čia yra ok. Putinas su Lukašenka yra ok. Ir Strumilienė yra ok, kuriai Vėgėlė yra ok. Kitaip sakant, Birutė Stropovienė Vėgėlė yra gerai, jai gerai Lukašenka su Putinu. Kalta pagal asociaciją. Teisiškai ne, morališkai. Jums spręst. Toliau, ką mes čia turim? Čia yra labai blogi šitie žmonės, nes jie čia mažai kažkokie skaičiai. Iš kažkur jie to skaičius visą laiką ištraukia. Ir jie pas vieną ir kitą idiotą skiriasi. Pas kitus rasit, kad 20, pavyzdžiui, 8 milijardai bus. Gerai, aha. Va, čia mes jau matom asmenį, pažįsta šitą. Čia yra Karbauskis. Jis, jeigu jūs pamiršot, jis yra tas, kuris buvo prieš Lietuvos stojimą į NATO, kuris buvo prieš Lietuvos stojimą į Europos Sąjungą. Mano laidoje žinių radijoje sakė, kad klydo, bet, žinot, jo tolimesni veiksmai, aš netikiu, kad jis mano, kad jis klydo. Tarp kitko, jis irgi prisidėjo prie to, kad mes šiandien turime Astravo monstrą pašonėje, kitaip sakant, jis buvo prieš Visagino atominę elektrinę, mūsų lietuvišką. Va, o mūsų užsienio politiką vairuoja JAV kongresmenai. Jūs ne kartą ir ne du dar išgirsite ateityt šitą dalyką skelbiant iš tokių kaip Karbauskis ir panašiai. Na, čia kažkokia Marytė Buzienė, va, nepavyko gerai. Čia ta pati Birutė Stropovienė, Žemaitėja. Taip, matom kriminalinį nusikaltėlį, Kandrotą. Dėl, man kaip gaila žemaičių, kaip man jų gaila normalių, padarių, tokių, kurių yra absoliuti dauguma žemaičių, kaip jiems gėda dėl viso šito šūdo. Toliau Stropovienė, Sputnik News. Jokių problemų, Sputnik News. Gerai, Sputnik News. Toliau. Na, čia labai blogai, šitie labai blogi. Sputnik News gerai, o čia blogai. Gilys, kaipgi be violetinio išsigimelio. Nu va, Tatos režimas griežtina. Gerai, dabar matom Vilmantą Povilaitį. Šito žmogaus bus daugiau pas mus čia. Totali vata. Matote laisvę politiniam kaliniu Algirdui Paleckiui, o tai nėra politinis kalinys, tai yra kriminalinis susikaltelis. Globalistų mokslinis eksperimentinis skystis veikia pagal paskirtį ir taip toliau. Aš tikiu mokslo COVID vakcinų mirtis. Puikiai, kas čia pas mane per... Gerai, einam toliau, ką mes čia turim pasiūti. Va, didysis šeimos gynimo maršas, žiūrėkit. Paleckis ir didysis šeimos gynimo maršas pagal asociaciją. Puikiai, puikiai, puikiai. Toliau, kas čia pas mus vasario 16 važiuotinės su vėliavom. Čia tas pas žmogus. Jeigu žmogus. Gerai, matot, Vytis, aš taip turiu. Va, antivakseris. Toliau, kažkoks pagoniškas elementas, kažkoks žemaičių. Toliau, žemaitė. Toliau, laisvės gynėjų diena, jie visi yra laisvės gynėjai, bet jiems netrukdo broliuotis su pašlemėku, kuris sako, kad savi šaudė į savus. Va, teisingumo už Paleckis, apie ką ir šnekam. Visuomenės judėjimas, teisingumo už gerai. Čia mes matom, jie kartu laidoja, matot, šitas patriotas su šituo patriotu, gerai. Einam toliau, va, Respublika šėrina, va, čia jau labai įdomu. Ir ačiū būti garso įrašas, matot. Įdomu yra tai, kad absoliuti dauguma šeimų maršo ir antivaksorių šito dalyko nešėrina, tarsi suprasdami, kad tai yra, nu, nesąmonė. Tik tai patys didžiausi marginalai tų marginalų tarpe šėrina šitą. Bet aš manau, su dienom ta konspiracijos teorija įgaus svorio ir pagreičio, jau jeigu Respublika tai šėrina, jau jeigu mano kolega Audrius dėja išgirdo, kad ten mataigi buvo įrašas, tai čia yra tikrai liūdna. Aha, taip, Gustuko pizzerija, čia tie, kurie solidarizuojasi su kriminaliniu nusikaltėliu Kandrotu. Petras Gražulis, okei, okay, kaip be to, Aurelijus Zizys, čia patenka jis kažkokiu būdu iš Vilmanto Povilaičio, patenkam į Aurelijų Zizį. Tai yra atvirai antivalstybinis pašlemėkas, prosovietinis. Žiūrėkit patys, čia nelabai apsimokotės jau ilgai apsistot, bet čia tai, kas jam patinka. Va? Rusai puola,
antivaksininkas, ko gero. Kas čia daro? Nu, čia rusų, reiškia, Russia Today, man atrodo, kažkokia iteracija. Čia labai blogi policininkai muša gerus protestuotojus. Čia yra Lunskis, Gintaras Lunskis, kriminalinis nusikaltėlis, zekas, idėjas kalėjime, man atrodo, Vokietijoje. Padugnėje. Toliau, aplankėme Baltarusiją, kriminalinis nusikaltėlis Lekstutis. Taip, toliau. Taip, toliau. Lobovas, kaip gybėjo. Automobilių vagis, pašlemėkas. Taip, toliau. Čia mes matom sąmokslo teorijos greičiausia. Kas čia? Ai, čia farma mafija. Ok. Vėlgi Lunskis, kriminalinis nusikaltėlis. Plak, kas čia? Ok. Va, vakcinas blogai. Vienam asmenyje, zizys. Banditai, vakcinas blogai ir taip toliau. Lobuvas. Laisvas laikraštis, Gorienės, atsiprašau, Žmogžudikovienės ir Aurimo Dryžio projektas. Nu, dabar Dryžius vienas, man atrodo, be Gorienės tai daro. Aha, Strumilienė, šita buvo daug jos tikrai. GP pasas blogai, kaukės blogai. Gerai. Toliau mūsų nuvedė paieškos pas kažkokį Vidą Klemą. Mhm. Čia kaip ir be komentarų. Kepenis, pasirandė pas mus Kepenis, jie labai mėgsta Kepenį dalinti. Kažkoks Silanskas, Centro partija tautininkai, linkėjimai Hebrai. Gerai, žiūrim toliau, su Strongmeno, vakarykštis liberalas, kuris sako, kad pas mus čia genocidas Lietuvoje. Genocidas, pažiūrėkite, genocido definicija. Taip, kažkai pas mus Grinevičius, va čia yra žmogus, kuris... Aha. Visai neseniai laidoje Kakadu penktanis, man atrodo. Šiaip jis nelabai surezga sakinį, bet vienintelis sakinys, kurį jis surezgė, buvo tas, kad suprask, visi žmonės yra už juos. Kas yra namas? Tikrai, Grinevičius, Stambulo konvencijai ne, šeimų maršo čia yra pats pagrindinis, man atrodo. Kas čia pas jį? Šerina Savicka. Taip, Landsbergio Respublika, ok. Lietuvo šeimų sąjūdis, va čia yra tos įdomiausios vietos. Štai taip, JAV kariškiai Vilniaus centre minint valstybės atkūrimo dieną. Suprantat, kur link einama, kad čia jie mūsų okupavo. Gerai, čia, ok, kažkaip pas mus dar. Grinevičius toliau Šerina Strumilienė. Save Šerina. Taip, čia Respublika ir čia Meškaus Keitė, advokatė, kuri yra vėgėlės ir visų tų, vadinkime, antisisteminio simpatikė ir jai atrodo, kad mes rytamės į neofašistinius laikus, ok. Taip, Šerina Respublika, Šerina Sabaliauskaitė savo saitikė, kai čia toliau reidas, paaiškinsiu, kad čia yra video, kur du kariškiai krenta, bet čia, man atrodo, yra suvaidinta bairis, tiesiog trumpas filmukas 12 sekundžių, kaip kariškiai krenta. Ir čia yra Miegokit ramiai, jūs apsaugos NATO kariai. Ir jam tai patiko. NATO kariai, tie, kurie yra nevėkšlos, kurie nieko čia mūsų neapsaugos, ir Grinevičius transliuoja tą. Man tai akivaizdus vata. Kaip savo nenorėtumėt. Man nekelia jokių abejonių, kad tai vato. Gerai, toliau, Raimondas Grinevičius, jis labai mėgsta save paustant kaip senutę. Žiūrėkit, laikas 22:58:53. Jis ištisai save paustina, kai būna senukai, kur nemoka papaustinti, kur atrodo papaustino ir jiems atrodo, kad reikia dar. Belgai jau atsikando Europos Sąjungos. Gerai. Va čia atsimenu tas pats Povilaitis, Vatnikas, kriminalinio nusikaltėlio Paleckio kolega, sakyčiau, dėkoja. Jis dėkoja parašų rinkėjimams, parašų dėl referendumo. Čia jis šerina Būkim vieningi, tai yra Lekstučio kriminalinio nusikaltėlio saitas. Ir kam jis dėkoja, žiūrėkit,
Čia visa hebrytė, čia kalti pagal asociaciją, kitaip sakant. Ką mes čia pažįstam? Zigmas Vaišvila. Vaidas Žemaitis, čia tas paslėkstutės. Ingamis, Gediminas Pagrė, Antanas Kandrutas, kriminalinis nusikaltis. Zalieckas, mes dar matysim šitą, ten Andrė, taip, Aurelijus Zizijis matė tas prosovietinis, Gražulis, Puteikis ir pats Grinevičius. Prosovietinis simpatikas dėkoja Raimondui Grinevičiui. Gerai, eikim toliau. Toliau, Arvidas Daunys. Šerina Elvyra Alšauskinė. Tuo mes išsiaiškinsim, kas ta Elvyra Alšauskinė. Bus įdomu. Raimondas Grinevičius, šeimų maršo šulas, bosas Šerina Elvyra Alšauskinė. Šerina Gintą Formanavičių. Gintas Formanavičius yra kriminalinis nusikaltelis. Teistas. Čia slušnys nuotraukoje. Taip, taip. Toliau Šerina Orlauska. Ir ant jos sienos kažkokia Rasa Laurinavičiane Šerina Paleckė. Ir Grinevičius to netrina. Prieš 4 savaitės, kaip matot. Aš manau, kad tokie žmonės kaip Grinevičius, jau jeigu jie tokie yra vedliai, tam tikros visuomenės dalies, jie turėtų laikytis kažkokios higienos savo sienoje ir neleisti tokiems dalykams būti savo sienoje. Čia yra skandalinga. Toliau, Grinevičius, Kinijos spauda rašo. Žiūrėkit, jam yra ok cituoti kino propagandinį ruporą Global Times. Galų galia, koks skirtumas, ką kino spauda rašo? Mes žinom, kad kino spauda yra komunistinė spauda, mūsų priešai. Vižinis Šerina. Vižinis, aha, čia konservatorių rinkėjai yra blogi ir taip toliau. Ir kitko pasakysiu vieną, keletą žodžių užtarimui Vižinio. Aš žiūrėjau jo sieną, ten aišku visą tai, kas paskaitus, bet reikia pripažinti, kad Valdas Vižinis buvo vienas iš labai nedaugelio tos stovyklos žmonių, kurie kažkuriam savo įraše pasisakė labai nedviprasmiškai ir tiesiai šviesiai apie Rusijos keliamą grėsmę. Aš neužseivinau to, bet čia yra vieta, kur aš šitą vietoj komplimentą Valdui Vižiniui. Sakau, kiek aš su juo būčiau, kokie be būtume skirtingi žmonės. Taip, Grinevičius, Marius Kundrutas. Aha, Kundrutas yra, nuleisiu savo pavadinti, marginaliu veikėju, bet tiek to. Čia svarbiau, kas yra parašyta. Toliau, Valdas Vižinis, va, apie jį kalbėjom ir tai yra violetinis veikėjas, ar dar gyva Deimant ir taip toliau. Ir čia GP blogai. Šerina celofaną, Šerina Astrauskaitę. Ok. Vižinis. Gorienė pasireiškia, žmogžudiko vienė. Ir Vižinis, jei kažką atsako, jam ok, jam ati draugai. Sakai, kas tavo draugas, pasakysiu, kas tu. Priminsiu, Giedrė Gorienė yra Algirdo Paleckio buvo dešinio ranko, o buvusiu nebūna. Plius jį ištekėjo už žmogžudžio, kuris gavo 14, man atrodo, metų kalėjime. Vižinis, toliau. A, čia labai blogiai šitie žmonės. Šerina Janutinė. Pagarsėjusią melagę. Gerai, toliau. Čia pas mus Lobuvas ir čia mus nuvedė pas Modestą Mikalavičių. Kažkos Modestas Mikalavičius. Jis iš tradicinę šeimą ir jis Šerina Lobuvą. Kriminalinį nusikaltelį, kuris yra prieš skiepus. Ok? Zigmas Mačys kažkoks. Mus nuvedė pas kažkokį Zigmą Mačiai. Mes matom, kad jam yra ok Paleckis ir ta saulės nešėja švenčionė, nesiminkį šitą pavardą, čia nauja saliginai veikė. Kas pas mus toliau? Rusiški sentimentai kažkokie prorusiški, bairiukai toliau, čia jau įdomiau, Respublika. Ok? Čia jau pas mus yra rusiški filmukai su konspiracijos teorijom. Čia pas mus Vitolda, ta vulgaraus balso savininkė, kur įleis keulį į bažnyčią. Jo, toliau, jinai jau šeimų maršo hebra. Toliau tas pats asmuo, Šerina, pas mumis Jurga Lago, jis Šerina. Linkėjimą Jurga, tu esi populiari tokių asmenų tarpę. Gerai, toliau, Press Jazz, čia vėlgi NACO, ekspertai EU, antivalstybinės šunaujos ruporas. Čia pas mus Respublika, antivalstybinė šunauja taip pat. Čia pas mus kas knygnešys. Knygnešys yra Kandrotas, kriminalinis nusikaltimas, ir čia yra grafas Liutkevičius, apie kurį aš mažai žinau, išskirus tai, kad jis yra aistringų pažiūrų žmogus, vadinkim taip. Vardant tiesos,
Čia yra įvardintas kaip grėsmę keliantis mums VSD, čia įvardinu, ne aš, čia yra Rolandas Paulauskas, toliau. Čia matom kriminalinis nusikaltėlis, primyšta barzdis Juraitis, čia atsimeta, čia Gedroitas, čia yra Teisingumo Aušra, čia yra komunistinės šunaujo, Eduardas Vaikus, atsimenit šitą, čia yra tas pats bahūras, jis kažkur su jais yra. Čia, man atrodo, Voiškos nukutės kyšo. Tai va. Tas pats Zigmas Mačys, toliau Šerina, ką iššerina, taip, čia yra mūsų sveikatos teisės instituto tas, pamiršau jo pavardę, jis bus ten vėliau, jis toks kaip saulutė vis laik šypsosi. Aš nemanau, kad jis yra antivalstybinis, ne, toliau jis irgi vienas iš tų labai retų atvejų, pas jį reikia pripažinti, jis kažkur yra pasakęs, kad Rusija maždaug vyniokis meškirės iš Ukrainos ir garbėta už žmogą už tai. Bet kur jis sėdi? Mes matom, jis sėdi pas Klivečką, pas nacistinę simboliką savo kūną pasidabinusio marginalo ir čia yra kitaip TV, tai yra kūrybinis susivienimas, į kurį eina Klivečka ir kriminalinis nusikaltėlis Kauno vagis. Gintaras Furmanavičius. Gal tam dar kas nors eina pas jos, aš nežinau. Gerai, toliau einam, toks pat, tas pats Mačys. Matot? Labai svarbi medžiaga. O čia mes matom, kaip gybe šito, kaip gybe žyčiaudžio pulkutės. Na, tai kaip koreliuoja. Taip, mes šitą jau matėme. Lyvira Alšauskė, ne kurią pašėrino tas pats Grinevičius. Žiūrim, kas tai per paukštis. Aišku, tai didysis šeimos gynimo maršas, tai yra Stambulo konvencija ir tautininkiška liepsnelė ant Gedimino stulpukas, man labai gražus simbolis, tiesą sakant. Ir man gražiau asmeniškai už neužmištuolę, nors aš abiejuose ženkluose matau tik tai gerą. Tai va, gera žinia referendumo klausimų. Dalinamės, žiūrim, kas čia toliau pas mus yra. Finansuoja Sorošas. Jo. Aha, čia pas mumis yra vėgėlė. Gerai. Antivalstybininkams. Antivalstybininkai, antivalstybininkams. Puikiai. Toliau, ką mes čia turim? Taip, čia mes turim, va, jo žemaičių simbolika. Nėra pandemijos jokios, tik politinis sprendimas ištaikinti žmoniją. Ir Elvyra Alšauskienė tai laikina. Čia kažkos, mato, istorija kartojasi. Nacijų Vokietija yra tas pats, kas Europos Sąjunga. Ar jinai palaikino tai? Be abejo. Toliau. Kestutis Balaišis mus nuvedė paieškos prie šito žmogaus. Stambulo konvencija, ne, visą puokštę. Tik balsuoti, o čia valstiečių žaliųjų, puikiai. Už tradicinę šeimą. Kas pas mus toliau apie jį? Neli mano bičiuliai, taip, žaliai valstiečiai. Toliau, kas čia pas mus? Jausmai ir mintys. Kestučiui ne, aha, gerai, tiek apie jį. Na, kažko ypatingai daug nebuvo. Arvydas Daunys, čia yra... Čia kažkaip jie pradeda jau rietis tarpusavėje, kaip šitie, kaip vorai stikliniai. Taip, Sorošas yra labai blogai. Respublika. Respublika Tomkaus šunaujos volieras. Kelertas. Čia mes prisiminam Kelertą. Tas pats jau paminėtas. Atvirai prorusiškas, atvirai antivakarietiškas. Ir kokiegi jo yra sentimentai ir naušonai. Taip, Dulkys yra blogai, spėjo. Žinios iš psichiatrinės palatų. Taip, Dulkys yra blogai įvykintų kartui. Taip, Ukrainos klaunas Zelenskis. Ok, Ukraina reiškia blogai. Toliau. Kaip ir be komentarų. Taip, Šerina, ką jis Šerina kelertas? Teisingai, kriminalinį nusikaltėlį Lekstutį. Prorusišką. Toliau, ką jis Šerina? Taip. Jis šerina, čia yra video, kuriame va šitas Gaidukievičius Lukašenkai sako, kad lietuvių tauta yra už Baltarusiją, tik tai ją suvedžiojo negera valdžia. Na, va ta žodžia. Taip, toliau, čia yra antivakseriniai kažkokie konspiracijos. Pfizeris, kažkas blogai su Pfizeriu. Taip, toliau, kaip ir sakiau, jūs galite bet kada pastabdyti, perskaityti, kas čia yra. Aš tiesiog taupau mūsų visų laiką. Taip, toliau. Va, čia yra įdomu. Čia mes matom Gabrielių. Gabrielių Liaudanską svarą. Ir ant jo yra lojama. Aš jau esu paustinęs apie Gabrielių savo Facebook'e ir tą pačią progą dar pakartosiu. Aš šitą žmogų laikau didviriu. Gabrielius yra ko gero daugiausia, man atrodo, jis daugiausia turėjo pamainų savo netausodamas laiko, rizikuodamas apsikrėsti COVID-u. Jis
Jis atliko labai didelį darbą su šauliais, jis šaulys yra, ligoninėse, jis matė mirtį kasdieną. Tai, nu, absoliuti pagarba, nepaisant to, kad muzikos scenui, ką jis daro, tai man absoliučiai juokinga. Bet, kas įdomu yra, kad Kellertas jį užsipuolė ir kažkodėl Gabrielius Liaudanskas yra tapęs taip pat ir Artūro Orlausko labai aistringo užsipuolimo auką. Kas jiems yra? Aš nesupratau, Artūrai, ką tau blogo? Ta prasme, jie implikavo, kad Gabrielius trukdė, kad Svaras trukdė dirbtinai. Jūs fucking melagiai, jis netrukdė, jis padėjo. Jis, aš mačiau, tiesą sakant, aš mačiau iš arti, tai aš ten truputį mačiau, kaip ten yra. Jūs lodami ant tokių žmonių, kaip Gabrielius, Miliūtė, Saudargas, Paulius, kurie ten dirbo, jūs įrodot, kad jūs esat padugnės. Kaip ir Vygantas Kellertas. Toliau. Kas čia pas mus Valdas Sankirta, man atrodo, sudomina ir mane ir Vytautas Baika, nes jie turi šituos remelius. Gerai, žiūrim toliau, kas čia pas mus. Taigi, Vytautas Baika, jau kaip šitas suskis lopas atsibodė savo pezalais, neatsimenu apie ką. Ai, čia apie Gabrielių Liaudanską, iš eilės ir eina. Skrinšotas darytas 2.19, o šitas 2... Aplaukite, čia laikas čia yra. 28 minutės ir čia 30 minučių, po 2 minučių daryta. Taip, čia yra apie Gabrielių Liaudanską. Tai va, žiūrim, kas loja ant Gabrieliaus Liaudansko svaro. Už tradicinę šeimą, taip, Kanada, taip. Taip, žiūrim toliau, Vytautas Baika. Žalgirio mūšis, patriotas, jėga, taip, jo draugai. Audrius Nakas, antivalstybinis pašlemėkas. Ekspertai EU, Milda Bartašiūnaitė, atsto garintoje. Žmogžudiko vienę, Giedrė Gurienė. Šitų nežinau. Žiūrim toliau. Putinas yra ok. Vytautui Baikiai. Toliau. Gilios mintis rusiškai, rusifikuotas. Toliau. Oi, kaip čia, kokia gili mintis. Oi, kokios gilios mintis. Čia bairiukai rusiški. Čia jūs įdomiausias armatas. Aha, JAF leidinys įvardina Lietuvą atsakingų iš krizę Ukrainoje. Va, na, pamažu patruputį šis tas įdomus antai paviršių, sako žmogus, kuriam šaulys svaras yra labai blogai. Štad jam gerai tokie bairiukai, jam Putinas yra gerai. Suprantat, šitam, kuris už tradicinę šeimą, yra ok tokie dalykai. Čia simptominis, sisteminis reikalas. Šitas tyrimas yra labai ilgas, galit persukinėt, bet jūs visur matysit tik tai tai. Gerai, čia mes turim ekspertai EU pašėrintą, čia yra Aurimas Navys, ekskrininkas, labai geras vyras. Taip, toliau. Čia šėrina okultizmą, kaipgi be šito. Ervedos akademija kviečia, bla, bla, bla. Šis tas įdomus ir vertingo vyksta. Ir Lietuvoje pasirodo, sako jis. Dienos anekdotas, bet čia jau juodas humoras, sako jis. Bla, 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 bla. Čia pavargau nuo visu. Pasišėrina Paulauską. Toliau. Čia pas mus pirmąjį kanal. Obama čia blogai greičiausiai. Toliau, čia tas pats Baika. Po to maro metu laisvą laikraštį šėrina. Laisvas laikraštis kas yra? Teisingai Dryžius, antivalstybinis melagis. Toliau, kas čia pas mus yra? Rolandas Paulauskas. Karas Sirijoje sukėlė JAF ir vakarai. Be abejo, kas gi dar. Ir Respublika, melagių irštva. Toliau, šėrina, kaip faina buvo sovietmečių. Šėrina tas, kuris už... tradicinė šeima, puikiai. Čia mes matom Dainius Kepenis, dažnas atvejis, kai tokie asmenys šėrina. Čia kartais būna kažkokie nenuskaito interneto, kai išnaršiau tada. Tai nesmė, kas nuotraukai, svarbu, kas čia parašyta šią atvejį. Gerai, bet to, kaip ir sakiau, galit bet kada nueiti šitą asmenį, jo profilį ir pamatyti, kad aš čia nieko nefalsifikuoju. Toliau, čia mes matom, kad Landsbergis yra labai blogai. Toliau. Naujas žmogus, Vytautas Astrauskas. Kas čia per asmenybę? Gerai, žiūrim. Labai patriotiškas lietuvis. Čia Šimonytė labai blogai pas mus. O čia pas mus pašėrino jisai. Žinot šitą pašlemėką? Čia yra Zadornovas. Žinot, ką jis pasakė, kai MH lėktuvą, MH Malaizijos Boeingą, kai ruso fašistai nudėjo. Tai šitas Zadornovas pasakė bajariukais. Pasakė, kad lėktuvas nukrito todėl, kad jis buvo sunkesnis už orą. Tai žinot, gal ir negražu pikdžiugaut, bet kai Zadornovui garantuoju už tokius bajerius, jis stalinistas, jis siaubingas padugnė, už tokius bajerius dievas įtaisė piktybinę uglį galvoja,
Tai ir tas Adornovas padvėsė, tai, man atrodo, jam buvo atsidėkota už tokį humorą. Gustuko pizzerija, toliau tas pats asmuo. Gustuko pizzerija, jam okei? Taip, čia, būkim vieningi, lėkštučio padugnynas. Ir čia yra tipiškas lėkštučio ir visų tų padugnių melagių metodai. Iš gerovės Lietuvos žmonės bėga į diktatorišką Baltarusiją. Viena kažkokia boba perbėgo į Baltarusiją. Ką sako marginalai? Ir kriminaliniai nusikaltėlė, kad iš gerovės Lietuvos žmonės, suprask, visi bėga į diktatorišką Baltarusiją. Lygiai tą patį aš išgirdau, kad kandų penktadieniai šeimų maršo vadovas, tas jau buvo čia pas mūsų to akcentu suvalkietišku, jis sakė, kad žmonės yra visi prieš valdžią. Jis maždaug taip išsireiškė. Suprask, visi žmonės prieš valdžią. Taip, Sputnik News, toliau Astrauskas Širina, toliau kas pas mus Čia jo, čia Ozolas gerai, Landsbergis blogai, toliau, čia bajariukai rusiški, čia, kas pas mus čia, ekspertai EU, toliau tas pats asmuo šerina, Lauryna Ragelski, čia pas mus jau įdomiau, jis irgi už tradicinę šeimą, atsimenu, čia tas padugnė, kuris Kristina Pocytė, Delfi reporterė, užsipuolė to mitingo, kuris virto riaušėmis metu, dar prieš riaušės, be ginklę nesugebančią, negalinčią apsiginti mergaitę, jis ten stumė, praktiškai buvo su fiziniu kontaktu, Ir tai yra absoliučiai prorusiškas padugnė, turintis savo tą kanalą, kur YouTube, kur rusiškai transliuoja savo draugams Baltarusijai, kuris yra labai dažnas svečias mūsų TV, kas yra, būkim vieningi, kriminalinių nusikaltėlių lėkstučio kompanija. Mes matysim daugiau to Ragelskio. Toliau, čia Vytautas Astrauskas šerina Ragelskį. Gerai, čia Baltašiūnaitė iš šerina atstoganėte, čia pas mus vach. Kokie bairiai geri. Čia supras, čia Landsbergienė, čia, nu, pažįstas šitą žmonės. Toliau, Kandrotą šerina. Jo, čia balkonėlėje, čia labai blogai. Toliau, tas pats Astrauskas mūsų TV šerina toliau Lėkstutį. Toliau šerina Bartašiūnai, tai tas pats asmuo. Šerina prorusiškus šūdus šerina, toliau jis šerina kažkaip pas mus Kepenį šerina. Ir mums jau matytas bairiukas apie tai, kad Putinas su Lukašenka yra okei. O čia jis šerina Žydrūną Savicką. O čia Tarei Lajonas. Tai kas ką puola, sako jis, nes sąjungininkų karinės technikos, mataigi Vilniaus gatvėse pamatė. Jis sako, kad mus puola amerikonai. Ir tą šerina asmo, kuris šerina ir kitus šviesuolius. Toliau. Aha, čia labai paplitas jų tarpė, labai sukėlė didelį ažiotažą. Čia kažkoks akivaizdžiai homoseksualus drag queen, ar aš nesugaudau ten, aš patys perskaitėt, kas čia yra. Ir jie, pas jos tas labai didelį rezonansą sukėlė, reverberuoja ten nuo Furmanavičiaus iki tokių naunėjimų. Toliau, aha, čia Jonaitis, matyta pavardė, čia Ožys balkone, čia Gestapo. Jo, jo. Taip, toliau tas pats Astrauskas šerina... Amerikosai, bla bla. Toliau šerina Bartašiūnaitė pro rusiški dalykai. Toliau, čia pas mūsų okultizmo šerinimas, šitą audrai kažkur bus toliau pas mus. Aha, Erlickas. Tarp kitko, labai daug kas šerina Erlicką. Ir aš turiu pasakyti, kad deja, bet Juozas Erlickas labai užvolizuotai, bet gana nedviprasmiškai yra tų žmonių pusėje. Gerai, Ragelskis, tai va, mūsų Ragelskis, tas pats, man pat pažįsta šitas nukė. Prorusiškas pašlemėkas, aš kitaip jo negaliu įvardinti. Jeigu nepatinka, išjunkit radiją. Taip, ką jis šerina Dainių Gaižauską, mūsų pareigūnas, buvęs pareigūnas, Karbauskio partijos narys. Apie jį mes šiek tiek šnektelsim vėliau, bet Ragelskis čia šerina jo, Dainių Gaižauską. Toliau, Seimo narys Gaižauskas. Taip, čia pas mus yra patys matot, čia be komentarų. Taip, nu, būtų keista, jeigu Ragelskis Landsbergis būtų gerai. O čia Ragelskis šerina tą patį šūdą apie tai, kad ėjo iš kolonėlių. Gerai. Patys perskaitėt. Čia labai geras bairis. Jibrail Landsberg. Čia jų toks... humoro supratimas, čia Gabrielius Landsbergis. Toliau, aha, taip, čia, kaip ir sakiau, galit bet kada sustabdyti, perskaityti. Čia toliau šerina Žemaitį, kriminalinį nusikaltėlį. Čia labai juokinga vieta yra. Čia norėčiau apsistot. Jis užsilojo ant Rūtos Mikelkevičiūtės, kuri, reik pripažinti, yra graži moteris.
Dabar žiūrėkit, ką jis rašo, Laurynas Vagelskis. Kokia apgailėtina ir aptriušusi bobelė. Gerai. Laurynai Vagelski. Pažiūrėkim, kaip atrodo tavo žmona. Man atrodo, Ingrida. O, pala. Va, teatrologija. Bet čia jos tik tai yra straipsnis. Ir spėjo nelabai... A. Gerai, žiūrim toliau. Jis yra teatrologija, kiek aš žinau. 7 meno dienos, žiūrim, gal bus jos nuotrauką kur nors. Ne, tada... Bernardinai gal? Ne, sorry. Nu, gerai, paremsiu, bet neturiu laiko dabar. Žiūrim, Ingrida Ragerskina. Vienas. Va, čia yra Laurynai Ragelski tavo žmona. Laurynai. Gerai, tai... Ponios ir ponai, Lauryno Ragelskio žmona Ingrida Ragelskinė. Turbūt visi sutiks, kad tai yra nepaprastai graži moteris, 1000 kartų gražesnė už Rūtą Mikelkevičiūtę. Tai va, Laurynai. Eikim toliau. Žydrūnas Savickas, puikiai, Laurynui jis patinka, aiškiai, čia Ragelskio Hebra Antanina Strumilienė, daug jos čia, o Gustuko Picerija ir Kandrotas, kriminalinis nusikaltelis, Šerina juos Ragelskis, Ragelskis, aliau Šerina Palecki, kriminalinį nusikaltelį, ir čia Šerina Kovalski, kuris važiavo atvežti Lukašenko Saulės, okei, okay. Eglė Jurienai, tai juos bus daugiau toliau, matot čia. Tai yra mūsų TV, tai yra Lekstutis, make no mistake. Toliau, čia Lekstutis, okei, okay, čia Grinevičių Šerina, atsimenu, Grinevičios buvo šitas, šitą nuotrauką. Nu, taip, Ragelskis Šerina Kiguolį. Kiguolis bus ir dažniau sutinkamas pas mus, jeigu kas pamiršot, kas tai toks, tai yra antivakseris. Antivakseris, sakyčiau, princas. Toliau, Ragelskis, Šerina Lebionka. Lebionka, čia matom mokytoją Ostrauskaitę. Lebionka yra toks, pagauglinkit, nelabai sveikas žmogus, mano manimo. Tai, Ostrauskaitė, pastabdykit, paklausykit, paskaitykit, ką čia parašyta. Toliau, pastabdykit, false information checked by, aha, čia melagienos platina. Taip. Toliau, Daurinas Ragelskis, šeimų už Lietuvą. Taip, Šarūnas Navickis pas Ragelskį kažkokiu būdu. Ir čia mes turim Lietuvos šeimų sąjūdis, Neringa ir tą Šerina mūsų Ragelskis. Toliau, čia jis pats ir čia yra, patys matot, prieš dviejų savaičių protestas prieš antilietuvišką huntą. Prieš metus daryta. Gerai, toliau. Toliau, nu, kaipgi be šito pas Ragelskį. Ir kaipgi be šito pas Ragelskį. Ir kaipgi be šito pas Ragelskį. Kažkas Lukoševičius, kad žydų žaizdas ten, kur gyvena žydai. Tarp kitko, čia photoshopas, čia nėra realiai užrašyta ant durų kreida, labai matosi pagal šešėlius ir atvirai nematė. Toliau, Šerina Respublika. O Respublika rašo mokytoje, tikimasi palaušyti teismais, rašo Vito Tomkaus naujos valieras. Toliau, taip, čia pas mus Lukoševičius jau papatytas prieš tai. Už tradicinę šeimą. Sveika, čia kažkas tuftelės. Ir čia mes matom bajoriukus. Bajoriukuose yra juokinga tai, kad matome, kad čia vieni gėjai. Gerai. Sąmokslo teorija. Čia yra Klivečkos ir Ugalovniko Furmanavičiaus. Vieningi tėvai, tas pats asmo, tu ačiū ir Vytautas Radžvilas, ir čia Genzelis, matom. A, čia, aišku, rusiški bajeriukai, kaipgi be to, čia pro Kanado trakeriškas sentimentas. Čia paksas buvo jėga.
Pastabdykit, paskaitykit, tas pats apie Mažeikių naftą ir panašiai. Valius Ąžuolas, mes dažnai matysim irgi pas juos vėliau truputį. Čia yra Seimo narys, kuris yra mano gilių įsitikinimų su kita Lietuva įsveina. Švelniai apibūdinsim. Čia bairiukai, rusiški, aišku, pas tą patį Lukoševičių. O čia Nendrė, ta pati Nendrė. Ir čia, aišku, Kepenis. Čia tas pats žmogus, kuris šiandien prieš tai patys, matėt ką. Čia mums pažįstamas Povilaitis, matot? Tas pats draugelis Ugalovniko Palecka. Ir čia jis šiandien Žemaitaitė. Žemaitaitis yra, jeigu jūs pamiršo, tai yra Gražulio buvęs spudvyžnikas. Ir čia yra žmogus, kuris kakadų penktadienį laidoje aiškino, kad Kubilius ten ir panašiai išdavė Lietuvą ir naktinę mokesčių perversmas ir taip toliau. Na, visą tą Karbauskį netrydą. Keista, kad Audrius sėdėjo šalia ir nesukirto, nes mes žinom, kad Audrius kitaip mano apie tuos laikus. Jis pats buvo ten prie vyriausybės ir taip toliau. Nekartą laidose mūsų tai išnekėjo Audrių. Nežinau, kodėl tu nesukirtai meluojančio šunieko, nu, bet gal nebuvo laiko. Gerai. Tvarkoj. Čia mes turim ką? Aha. Vakcinos yra blogai. Bartašiūnaitė. Ir Kepenis, kaipgi be jų. Toliau. Valius Ąžuolas. Čia tas pats asmuo. Čia mes matom tą patį Povilaitį. Referendumas. Referendumas dėl kartelės 100 000, kuriame yra padėkos šeimų maršo vadovui. Ir Paleckiu. Čia yra Paleckio draugas. Kepenis. Kaipgi be jo. Lietuvos šeimų sąjūdis. Čia yra šita vulgari rėkojantį bobą yra Rasa Čepaitė, kurią mes pamatysim dalyvaujant, man atrodo, pas žmogžudiko vienę laidose internetinėse komentare jinai būna. Jo. Toliau, ką mes čia matom, Puidokas ir Respublika. Ta pas tą patį Romaną Lukoševičių. Toliau, tas pats Šerina, jo, tas mums pažįstamas Povilaitis ir čia yra mūsų Ragelskis, kuriam Rūta Mikelkevičiūtė yra negraži. O kitos damos gražios. Kas čia? Šūdas čia žino, kas čia, kažkokie bairiukai ruskių. Taip, čia pas mus yra labai geras kovotojas Lekstutis. Toliau. Kazimieras Raitis, Klaipėda, pasirašyk. Šerina šitą. Valentinas Buriakas. Gerai, čia naujas kažkoks žmogus. Toliau, false information, melagieną šėrina čia, pas mus naujas žmogus, Eglė Jurėnaitė. Man atrodo, ji yra in a relationship su pačiu Lekstučiu. Ką ji šėrina? Pažiūrėkim, asociacijas. Su Lekstučiu ji kažkokius šokius šoka ir kartu, man atrodo, jie yra pora. Ir čia ji šėrina automobilių vagį, kriminalinį nusikaltėlį Lobovą, kuris kalėjime išmoko piešti taip, kaip išmoksė kalėjime piešti, bet kuris nuteistasis. Tai yra tas banales Salvadoro Dali įkvėptas tuftelės vienodas. Tikai laikai, čia nėra pusnogės bobos gulinčius, nu bet tek to. Aha, taip, mes matom, kad čia yra, kad jie ko gera pora. Sėdi kartu vai. Gerai, o čia, aha, mūsų TV, Lekstučio kanalas, čia aišku labai blogai, Lensbergis. Va, Herkus Baranauskas dėl tų, jis čia įdomus yra žmogutis, kažkaip jis, aš jau ilgą laiką kentėjau į Facebook'į, nebanė, nors mačiau, kad visiškai ne mano skonė švelniai tariant, ir jis kažkokiu būdu patronas mūsų buvo, patronė. Ir jis kaip ir priklauso ubogo mentalitetą turinčiam žmogui, kažkaip manė vienoje mūsų diskusijoje, man taip pasirodė, jis kažkaip manė, kad jeigu jis mus remia, patronė, tai čia mes nu bent jau aš ten turėčiau jį kažkaip ant rankų nešiot. Aš kaip kažkokiai diskusijai jam pasakiau, kad leidau suprast, kad to nebus, kad tai labai nustebo, bent jau man tai pasirodė. Aš jį išbanėjau, bet mes sutiksim jį dar toliau, jis yra geras marginalas, radikalas mano vertinimu. Taip, čia yra laukiam karo. Ah, kaip juokinga. Taip, va, kodėl per Europos valstybinę šventę iškeltos Amerikos vėliavos? Atsimenat Mečislav Giedroyt, tas pats Paleckio spadvyžnikas, išdavykus į teismą su Landsbergio šagalėtos priešai. Keli Hamvė atvažiavo su Amerikos vėliavom. Kodėl iškeltos? Žiūrėkit, kaip marginalo veikia smegenis? Ir čia yra Lekstučio kažkokia matyt draugė. Nu, kad draugė, tai tikrai tai, bet gal jo pora. Iškeltos Amerikos vėliavos. Jie iš tikrųjų mano, kad čia iškeltos Amerikos vėliavos. Nors tai yra ant automobilių
Taip, iškeltos, bet ant automobilių. O kai sakoma iškeltos, yra suponuojama, kad kažkur viešoj vietoj ant didelio stulpo, kitaip sakant, iškeltas. Žmogus nematęs nuotraukos, iš klausimo supras, kad Amerikos vėliavos iškeltos visoje Lietuvoje, supras per vietoj lietuviškų vėliavų. O čia tik tai ant Humvee vėliavėlės. Aha, šitas mūsų jau pažįstamas, tas pats Vatnikas ir Kandrotas, kriminalinis nusikaltėlis, Žemaitė ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, čia ta pati Jūrėnai, tai vasaras šioltas balkonas, Ožys, ekspertai EU, toliau. Draugas jos, žmogžudiko viena, okei. Okay. Kriminalinis nusikaltėlis, Gulstuko pizzerija, matot, kaip koreliuoja viskas, kaip persidengia. Viskas toliau, ką jinai čia šerina. Aha, okei. Okay. Okay. Tai va, perskaitėt. Ar norite, kad Lietuva taptų didelę JAV karinę bazę? Tiesą sakant, aš norėčiau. Gusto kopicerija, kaipgi be šito, ir čia jos draugai. Taip, čia nežiuoju, šitą mes dar matysim vėliau truputį, čia tas violetinis. Čia yra ugalovnikas Gintaras Lunskis, Juraičio. Spadužnikas. A, dabar jų tarpė labai išplitotas, čia perskaitysit, sustabdė. Jie, visi tie radikalai galvoja, kad laida, kurioje pasirodė Gabrielius Landsbergis, BBC laida Hot Talk, kad jis ten kad blogai pasirodė. Ne, jis pasirodė gerai, ten tiesiog laidos formatas toksai yra. Jis taip ir veržiasi, sunki kalba, ir ten vedėjas spaudžia, bet ką pasikviečia. Kaimai to nežinojo. Gerai, čia mes matom kažką, tai kažką, na, čia neįdomu. Va, tas pats Povilaitis vėlgi, čia jis sėdi dešiniai, matot. Čia su kuo sėdi? Su kriminaliniu nusikalteliu. Būkim vieningi. Okei. Okay. O čia bajeriukai. Čia yra bajeriukai. Supras, kad nėra jokio COVID-o, arba jis yra labai nusispjauti. Taip, toliau, ką mes čia matom? Parašai dėl referendumo, ateikite. Toliau, už vienybę. Žiūrim, kas čia toliau. Šimašius, aha. Į kas pašėrino? Gintaras Furmanavičius, ugalovnikas. Kauno sukčius. Gerai, ugnius kiguodis vėl. O, čia. Čia matot, koks yra dugnas. Čia lago pasidalino? Jo, jo. Suprantat, koks čia dugnas? Kaip čia yra blogai, kad šuniukams uždėjo namornikus? O kad čia greičiausiai bairis, tai nei lago, nei kiguodis. Turbūt net minties tokios neturėjo. Gerai, Balkus. Čia mes matom į šėrinę Balkų. Kas yra Vitalijus Balkus? Vitalijus Balkus, paguglinkit, yra asmuo, radikalas, marginalas. Ir tam turiu pagrindą sakyti, todėl, kad jis ilgą laiką rašinėjo į portalą anarchija.lt. Mano giliausiai įsitikimo antivalstybinį portalą. Gerai, toliau. Čia mes turim kažkokią Bernatą. Kas jinai čia tokia? Harmonija artimų šypsenos. Žiūrim. Kaip mes pasipatekom? Aha, čia už tradicinę šeimą į Stambulo konvenciją, ne, renkuosi likti žmogumi. Taip, čia pas mus yra iš matricos vaizdai su konspiracijos teorijom. Čia praktiškai nėra ką komentuoti. Toliau, aha, Lietuvos šeimų sąjūdis ir Vėgėlė. Toliau, Lukašenka yra ok. Toliau, Valius Ąžuolas yra ok. Fake news yra ok. Čia kažkokios konspiracijos teorijos rusiškos, čia kažkoks jucys, vieningi tėvai, žiūrėkit, viršui fašistai, apačioj jų šitie vergai, kažkoks vatnikas parašė pas Bernardą Zinilčią. Okay. Čia yra 5G konspiracijos teorijos, supras, kad, nu va. Kad širdelis neskaudėta. Kryžiausias įrodymas, kad slėpti ir ką, na, na. Čia jį šėrina tą patį bombą, šėrina chemtrailus. Rimtų veidų. Čia jį pašėrino paveikslą, kuriame aiškiai išreikšta simpatija tiem laikam, 64 metam sovietmečio kažkas ruskino kiemas klaikus. Pas mus Lietuvoje būdavo panašiai, čia Vienuolio gatvėje kažkas panašaus, kur Pečiūra gyveno anksčiau nėrius. Atsuktuvas, panašus namas. Taip, čia pas mus Jurga Lago šėrina tą patį Bernatą Zinevič. Fake news šėrina. Ok, chemtrailai. Ok, Lukašenka geras. Čia ta pati Strumilienė. Čia supras, kas esininkai ar Wehrmachtas reiškia kovotoja. Kriminalinį nusikaltelį Kandrotą. Spekuliuojantį savo vaikais.
Areštuoja, taip. Ką čia puidokas? Kaipgi be puidoko? A, čia pas mus jau kažkoks kitas žmogus. Rimas Gargasas. Jo, mes perėjom nepastebimai prie Gargaso. Šerina, Strumilienė, puidoka, gražulį ir žmogžutiko vienės portalą, karštas komentaras arba komentaras. LT. Toliau. Lietuvos šeimų sąjūdį Šerina. Nu, kaip sueina galai, ne? Šerina, Genzelį. Pozicija, org, neatsimenu kieno, bet kažkokio radikalų. Čia pas mus Armonaitė labai blogai yra, kaipgi be to. Strumilienas. Blondinė inovatorė. Ja, gerai. Toliau, ką mes matom, va, tas pats Gargasas Šerina teigiamą požiūrį, neslėpė jo į rusų fašistų aviaciją karo. Jam, okei, šerinti Respubliką su Respublikos melagienom, jam yra okei šerinti chemtrailus. Tam pačiam žmogui, matot? Tas pats žmogui, čia toliau, čia stovi tokios mašinos, čia video ir pučia kažkokius tai chemtrailus. Gerai. Ir jam yra okei, kad Landsbergis blogai ir nes tą parašė Zigmas Vaišvila, asmo, kuris VSD pripažintas keliančių pavojų. Čia yra, ką jis čia pašėrino? Nežinau, gal šitą. Taip, kas čia pas mus? Jo, čia rusiška propaganda. Taip, toliau čia pas mus. Nežinau, gal šitą įdėjau. Blažytė, jis šėrina Blažytė. Žinot, kas tokia Blažytė yra? Blažytė yra Uspaskichovienė. Tai yra moteris, kuri ilgą laiką buvo prorusiško baidlo žmona. O man įdomu, paliko, ar Uspaskichas teistas kriminalinė tvarka, ar ne? Pažiūrėkime, ar teistas kriminalinė tvarka. Uspaskich. Man atrodo, kad taip. Jisgi ten slapstės į Wikipediją. Uspaskich, pažiūrėjom, blap, kas čia pas mus, pažiūrėjom, Taip, žiūrim, kad čia pas mus gaunasi. Politinio prieglobsčio prašėsi Rusijoje. Teisėjas saugos pareigūnai sulaikė. 7 rugsėjo organizavus padarė. Ok, sužinom apie Uspaskichą dalyką, kuris kažkaip man būdavo neįdomu, tai bet. 13 metais Liepos 12 dieną Uspaskichas gauna baudžiaką, tai reiškia jis yra augalovnikas, 4 metai laisvės atėmimo bausmė. Vonžutaitė, čia ta, kuri verkšleno, ai ne, čia kita, čia ta pati Vonžutaitė, šis jau painioja. Irgi baudžiakas, Gapšys irgi baudžiakas, kažkai Liutkevičiai. Ugalovnikai. Nieko keisto, nieko keisto. Gerai, grįžtam į mūsų reikalus. Taigi, Blažytė, Ugalovniko žmona, kuri pagarsėjusi tuo, kad rašo visokias tufteles apie tai, kad 5G yra labai blogai. Žodžiu, konspiracijos teorija ir boba. Toliau tas pats Rimas Gargasas šerina prorusišką šūdą, gražulį šerina tas pats asmuo, šerina puidoką tas pats asmuo, šerina kažką prorusiško. A, išversiu, kas nemoka. Čia šlovinama Rusija kaip valstybė, kuri davė nepriklausomybę Suomijai, Latvijai, Estijai, Lietuvai, Lenkijai, Rumunijai, žodžiu, visiems davė nepriklausomybę, rusų fašistai ir nieko nepuolė. Ok, va, šerina ką? Šerina Respublika. Respublikoje kas rašo? Kriminalinis nusikaltelis Kauno Sukčius Gintaras Furmanavičius Furma, Klivečkos sidekickas, ugalovnikas. Toliau šerinamas yra, aha, mes perinam darbą prie Valdo sankirtą. Siminat, man įsidėmėjo šį kažkurio metu. Taip, lap, perskaitėt, gerai. Šalinkaukės. Va, čia lietuvių kalbos išdavikai. Alka šerina. Nu, alkas aš nesakyčiau, kad marginalai, bet tai vis tiek persidengia ir koreliuoja. Gerai. Tai supras, kad lietuvių kalbos jau nebeliko, nes ją išdavė 83... Na gerai, bet čia gali būti, galima gerbti tokią nuomonę, tegul. Toliau, čia sveikatos teisės institutas. Čia mes matom šitą grybelį vadovą, kuriam jokių problemų eit pas Janutinę, jokių problemų eit pas žmogžudiko vieną į komentarą.
Toliau. Radžvilas Šerina. Sąjūdžio žlugimas. Čia tas pats žmogus Šerina. Ką šiandien atrodo? Pres Džasis Šerina. Prorusiškus antivalstybinius nakus. Na, čia įdomus dalykas yra, aš galvoju tą praleis, bet kad jau sustom. Čia yra Anthony Hopkinsas, valsiečių aktorius. Ir jis pašerintas čia kaip sakęs banalybės. Va šita visa šlomšta, kuri net akis skaudas skaitytas. Bobiškos banalybės. Aš iškart supratau, kad jis to negalėjo daryti. Padariau paprastą tyrimą ir aš įvedžiau raktinius žodžius. Anthony Hopkins fake news motivacinis tekstas. Man iš karto išmetė daugybę nuorodų, kad tai ne jis sakė, kad čia yra feikas. Gerai, toliau žiūrim. Aha, tas pats Valdas Ankertas šėrina ką? Šėrina kepenė. Taip, švabas, kur einam? Švabas, kažkoks Valius Ažolas čia sėdė, visą tą skardą. Taip, Nida Vasiliauskaitė pas Valdas Ankertą. Taip. Tas pats Herkus Baranauskas dėl tuvis. Litek, jau, jie kažkaip jie Europos Sąjungos tą mėgsta. Nu, okei. Okay. Toliau šėrina fake news. Toliau kažkaip pas mus. Taip, kaipgi be mūsų mylos psichopatės. Toliau, lap. Taip. Galimybių pasas antikonstituciškas. Antivalstybinis prorusiškas Paulauskas. Respublika. O, valdžios vedės, kas čia sankslo teorija, klevečka su furma ugalovniku. Toliau, kas čia, aha, čia pas mus, tas pats asmuo Vėgėlė šėrina, okei. Okay. Kas čia pas mus, toliau, Respublika šėrina ir čia pas mus jau yra labai bloga valdžia. Kas čia pas mus, Eurostribų diktatūra, ką tai visai aikštė. A, čia tas mitingas. Gerai, o čia pas mus yra... Žmog žudiko vienas paustas. Čia kažkas apie COVID-ą. Kažkas, kad COVID-as... Aha, čia yra įdomi nuotrauka, man patiko. Jį, vėlgi tas pas Herkus Branauskas marginalas dėl tų visi apašėrino, aš paaiškinsiu, kas yra. Čia yra sentimentas apie tai, kad NATO yra blogai. Kad NATO yra pripučiamas guminis tankas. Taip, tas aiškiai išaiškia. Yra nukreipta, aišku, prieš Gabrielių Landsbergį, bet prie to paties... pasinaudojant progą, taip sakant, yra varoma ant NATO. Guminis tankas pripučiamas. Britų kariai laiko jį iškėlę ant rankų. Ir čia yra puikios Britų kontržvalgybos atlikta MI5 atlikta operacija Fortitude. Fortitude į lietuvių kalbą verčiasi kaip drąsa pademonstruota labai pavojingais laikais. Ryštas drąsa. Tai operacijos Fortitude metu Britai sugebėjo įtikinti vokiečius, kad rytų Anglijoje yra dislokuota visa didžiulė armija, kuriai vadovauja Patonas, kurio vokiečiai labai bijojo. O iš tikrųjų ten buvo pripučiami tankai sudėti ir pripučiami sunkvežimiai ir manekenai ir taip toliau. Ir vokiečiai prarijo tą jauką ir patikėjo. Žodžiu, tai aišku buvo vykdoma prieš pat Normandijos išsilaipinimą. Tai va, guminiai tankai yra NATO, anot Herkaus Baranausko deltuvio. Liuks. Toliau, mes turim Dainių Gaižauską, apie kurį aš žadėjau būsent kažkurio metu. Gerai. Ką mes čia turim? Vyžinį šėrina mūsų buvęs mentas. Toliau, čia mes matom nuotrauką, kurioje mes matom valstiečių žaliuosius šitos veidus. Ar pažįstas? Čia yra kepenis. Šitą... Nežinau, man atrodo, šitos jau nėra. Aha, čia Vilniai nemaišė Veryga, čia matom politinę prostitutę, frakcijų keitėje Širinskinė, čia matom Valių Ažolą, čia matom patį Gaižauską. Žiūrim toliau. Ribuotą laisvę apie laisvę, žinai, žiūrėjau, tai Vėgėlė, Širina Vėgėlė. Žiūrėkit, ką dabar Dainius Gaižauskas, kaip ir priklauso tikram politiniam niekšui, pašlemėkui, kokias analogijas veda ir paralelės. Tvoromis ir barikadomis Seimas 91-aisiais nuo agresyvių okupantų tankų. Tvoromis ir barikadomis Seimas Pilies gatvė 22-aisiais nuo taikios savų piliečių emocijos. Dabar žiūrėkit, ką aš jums pasakysiu. Taip gali pasakyti paprastas žmogus. Gal ir negali pykti, kai taip paprastas žmogus kalba, bet čia yra specialistas. Čia yra ilgalaikis policijos pareigūnas, kuris puikiai žino, kad policija disponuoja tiek savo žvalgybos duomenimis, tiek atvirųjų šaltinių osinto duomenimis ir policija daro sprendimus, kurie yra būtini ir tikėtina teisingi ir išmintingi tam, kad neįvyktų mordabojus. Tai
Gaižauskas kaip pareigūnas, kaip specialistas tai puikiai žino. Žodžiu, Gaižauskai, vesdamas tokias analogijas, tu tik parodai, koks tu šlikštus sovietinis mentas, sėdintis Karbauskio kišenėje esi. Fak tave. Žim toliau. Toliau Gaižauskas Karbauskį šėrina. Melo kordelar. Toliau Karbauskis loja ant konservatorių. Jam labai blogi konservatoriai. Priminsiu, kad Karbauskis yra tas, kuris pasisakė labai griežtai prieš mūsų stojimą NATO ir į Europos Sąjungą. Toliau. Čia Agnė Širinskinė šėrina Dainius Gaižauskas. Ok. Toliau Šimonytė pasimetus ne tik Anglijoje, bet ir visai užsienio politikoje, sako Dainius Gaižauskas. Jeigu Gaižauskas mokėtų angliškai, kuo aš abejoju, ir jeigu jis paskaitytų to meto britų spaudą, kuo aš dar labiau abejoju, jis suprastų, jis sužinotų, kad britų spauda šaipėsi iš Johnsono dėl to, kad jis laiku netidarė durų. Ir jeigu jis turėtų šitas Gaižauskas sąžinės ir humoro jausmo ir abstrakaus mąstymo, jis suprastų, kad nieko ten baisaus neįvyko, kad tai kaip tik buvo charizmatiškai išsisukta, Šimonytė šypsojusi, ten viskas buvo žaisminga ir gražu. Bet tau kaime to suprast neišeina. Toliau, kaipgi be Respublikos šėrinimo, Landsbergiui nemaišytų, su konservatoriai blogi, gerai. Tiek apie Gaižauską. Matėt jo ryšius ir persivengimus. Toliau mes turim kažkokį Saulių Skop. Jis jau kažkurio metu pasireiškė. Taip, rusiškai, aišku, kažką apie Bilą Geitsą, kuris matyt valdo pasaulį. Taip, čia pas mus yra kažkokio kultizmo dalykai. Jo, čia ženklai. Žmogžudikovienė Jurga Laugo, kaipgi be tavęs ten mažutė, Adelina iš Narcizas Navickis ir primenu, kad jis yra violetinis iki kaulų smegenų. Toliau, tas pats Saulius Skop, kažką rusiško, būkim vieningi, nusikaltelio kriminalinio lekstučio, čia yra, kas čia pas mūsų TV lekstutį šėrina, kas yra čia, šėrina rusiškus propagandinius kanalus, kaip niekur nieko, čia šėrina kažką prieš GP, gal ir racionalaus, bet persidengimas asociacijos, guilty by association, akivaizdu. Gerai, kas čia pas mus Putino išsamei planuojama operacija, Kedmi. Šėrina Kedmi, rusiškai, kas yra Kedmi? Va šitas va, snukis yra žydorusas. O žydorusais aš vadinu rusų fašistus, kurie apsimeta žydais. Jie tikrai nėra žydai, yra rusų fašistai. Ir šitas Kedmi yra labai dažnas propagandinių laidų svečias, kuris pristatomas ten kaip kažkoks Izraelio kariškis, buvęs ar esamas, ir jis visiškas rusų fašistas. Ir ta Saulius Kop šerina. Ok. Nusikaltelį šėrina, ir čia pas mus kažkas naujas ateina. Jevansenas, Stepanas Do, žiūrim, kas čia pas mus apie jį yra. Taip, Lendsbergis tai yra blogai, kas čia pas mus yra? Janutinė. Ok, toliau. Toliau šėrina kažkokį Jensių apie konservatnikus. Toliau, čia Independence. Čia kur runkeliam niekaip nedašunta dėl kainų. Ok, toliau šėrina pabiršė buvo tokį Matulevičių, violetinis bežionė. Ok. Toliau, šerina ir Dryžiaus organą. Laisvė laikraštį. Čia šerina Širinskienė. Čia šerina Landsbergis labai juokingai su amerikiečių futbolo šaumu. Kas čia pas mus? Aišku, kad nesorošau Lietuvoje. Taip turiu. Žiūrėkit, kas yra apie juos visus? Patys padarykit tyrimus. Matot vardus pavardės. Nesunkiai rasit jų. Na, šitos pievas, kuriuose jie ganosi, ir juos pačius. Ir pamatysit, kad aš neiškerpu čia nieko. Ne pas vieną aš neradau nieko panašaus į tai, kad didžiuotųsi mūsų kariuomenė, didžiuotųsi tuo, kad mes remiam Ukrainą, didžiuotųsi tuo, kad apie mus teigiamai atsiliepia užsienio spauda, tais atvejais, kai jinai teigiamai atsiliepia mus. Šito nėra niekada pas šituos. Gerai, eikim toliau. O, čia koks pas mus gražus Karbauskis. Toliau, kas čia pas mus Landsbergius. Landsbergis blogai šitam žmogui. Laisvės laikraštis jam gerai. Savickas jam gerai. Ožys jam blogai. Ta Žvaneckis jam gerai. Žvaneckis šiaip nebuvo vata nei ką, bet rodo, kad žmogus yra... Ar normalų žmogus žinotų Žvaneckį? Ne, kaip nežinotų kokio nors Indonezijos reperio. Kodėl žino Žvaneckį?
dėl to, kad jis toliau tarpsta. Ruska myrė. Einam toliau. Taip, čia mūsų šeimų sąjūdžio šitas, kur nelabai surinęs sakinį, bet kuriam nepatinka, kad amerikonai čia mūsų jau valdyti pradėjo. Gerai, gražulis. Ja, kaip gyvėjo. Čia labai blogi ir juokingi Lensbergis ir, ir Kubilius. O ką iš čia šėrė? Taip, krasnapūza Jono Kovalskė. Atsimenate? Ta, kur vežė saulę iš Lukašenkos mums. Čia tas pas asmo šėrė. O mūsų saulutė dalyvauja pas Lekstutį laidoje taip išeina, nes čia yra mūsų TV. Tai šitas Sveikatos Teisės instituto zuikutis, visai besišypsantis, jam nif Pavlų bendravo su kriminaliniais nusikaltėliais. Ar jis žino, kas toks Lekstutis? Taip jis žino. Jam nif Pavlų su juo bendrauti? Nif Pavlų. Ar jums reikia ką nors dar žinoti apie Sveikatos Teisės institutą? Jūsų teisė. Taip, tai tas pas asmo toliau. Va? Respublika. Šerina Respublika. Lietuva tavo kaimas, kaimas miršta. Šerina Gylį. Šerina, kas čia pas mus? Švabas. Ai, kaip gybė švabo. Gerai. Nu ir čia mūsų Press Jazz, kuriame mes matom tą patį violetinį psichopatą, kuris susidėjęs yra su Nako Hebra. Nakas, Press Jazz, ekspertai EU, beje apie Naką. Nakas, kai trumpai buvo Seime, jam, jo padėjėjas buvo kažkoks Radvila, kuris susijęs su kažkokiais okultiniais būrimais ar nebūrimais iš kortų. Ir tas Radvila netyčia, ar tyčia, netyčia, man atrodo, išdavė, kad būdamas Nako patarėjus gaudavo algą kaip patarėjas, bet visą tą algą atiduodavo Nakui. Kitaip sakant, tas pats Nakas yra urodas. Ir vagis. Taip, čia Moskvičiovas, čia seniai man žinomas paksistas, kuris šiais laikais rado Hebra pas šeimą Maršinius ir Paleckinius. Taip, mes pažįstamas Vilmantas Pavilaitis, Paleckio draugas, čia kriminalistis kandis Paleckis, čia yra Juozas Ivanauskas, ilgametis laisvo laikraščio rašinėtojas. Apie jį mes pamatysim truputį daugiau vėliau. Ai, čia Žilvinas Razminas jo draugos irgi. Žinot, kas čia toks? Šitas, kur parsidavėt už miltelius! Ja, gerai. Juozas Ivanauskas, čia tas pas, apie kurį šikėjo. Pažiūrim, kas čia pas mus su tuo Ivanausku yra. Taip, jo pas mus, kas čia pas mus yra. Lap. Taip, draugai. Dryžius, laisvo laikraščio, melagis. Bartašiūnaitė atstokarintoje, tas pats Eduardas Vaitkus pas mus daug kur praėdės, Strumilienė kaip gybėjos, šito nežinau, o čia mūsų komunistuojantis Saulės Lukašenkos atvežėjas, Kovalskis. Vaitkus Šerina Ivanauskas, pastabdykit paskaitykit šitą šūdą, Pabaltijo oro erdvėje dislokuoti atominį ginklą. Ar jūs suprantate, ką jis čia rašo? Visų prie, ką reiškia Pabaltijo? Čia yra rusifikuoto išgamos terminija. Ką reiškia oro erdvėje dislokuoti atominį ginklą? Kam tai daryti oro erdvėje, kai galima jį laikyti kažkur po žemę, ar sunkvežėmės, ar skladukė, bet kam jį laikyti oro erdvėje? Gerai, toliau Ivanauskas, šėrina ekspertai EU, abagaviko ir pašlemėko Nako organą, kurį pripažino VSD pavojingų mūsų valstybėje, blažytė, spasko vieną, taip, toliau čia Ugalovnika Furmanavičius, Šerina Ivanauskas, aha, čia Šerina, čia šita boba yra, kaip jinai, rusų propagandista, kaip jinai, neapsimoka, jūs net atsiminto, čia jos vyras, man atrodo, čia kur loja vos ne kasdieną per rusų propagandinius kanalus ir meluoja ištisai, Kabaeva, jo, ne, ne Kabaeva, kitaip, vėliau prisiminsiu. Čia Sputnik News šėrina tas pas Ivanauskas, jam čia ok, čia šėrina, kad Kubilius yra blogai, čia šėrina, kad Lago yra ok, viskas vienam pakete. Čia prie to paties paketo ir gilios mintis. Aišku, rusiškai. Čia pas mus Bartašiūnaitė, kad Ukrainoje kažkas buvo nužudytas žmogus, daug šauktukų. Gerai, toliau šėrina Sputniką šėrina Ivanauskas ir nematome problemų. Toliau šėrina gilias mintis, aišku, rusiškai. Toliau šėrina Ivanauskas. O čia pas mus yra Vladimir Maskvičiov, čia tas pats paksistinis. Na, čia atvirų tekstų, kad patys matot. Ką jis toliau šėrina? Marš, simeilit visas tai alsa, džiaugiasi atviras vatnikas ir padugnė.
Toliau, čia kažką tai ukrainietiško, o čia kažką pas mus Rubaltika jisai šerina. Šerina jisai Rubaltika ir būkim vieningi šerina jisai. Neblogai. Čia jis šerina, ką jis šerina? A, filmas Pilotas, vaidybinis šutfilmis apie Paksą, kad Paksas buvo gerai. O kaipgi be šito, be kriminalinio nusikaltimo Kandroto, jį taip pat šerina Moskvičiov. Moskvičiov prieš vakcinas. Aš visiškai sveikas ir jūsų bandymai vakcinacijos man primena laboratorinius bandymus ant šiurkių. Būkim vieningi šiandien. Ok, kas čia pas mus? Patansuim nuovazys, kas jėka šansoną, kalėjimo muzikėlė rusiška, tas pas veikėjas. Taip, naujas ateina žaidėjas pas mus į sceną, Kristina Kulagina. Žiūrim, kas čia. Kaipgi be gustuko pizzerijos ir nusikaltelio. Kinijos urma atstovai. Taip, kiguolis, žiūrėkit. Kinijos urmo atstovas kritikuoja ir Kiguolis sako, koks turi būti režimas mūsų šalyje, kad juo žmogus teisėmis stebėtųsi net Kinijos komunistai. Kiguoli, bežionė tu. Ei, Kiguoli, tai tau Kinijos... Matot manipuliaciją? Ta prasme, Kiguolis... priima už gryną pinigą komunistinės Kinijos propagandos veiksmą. Kitaip, nu, paprastai aiškinu. Toliau, ta pati Kristina Kulagina. Kas čia pas mus? Kas čia pas mus? A, neikite didelius prekybos centrus. Čia yra anti galimybių paso retorika. Taip, čia toliau pas mus ekspertai U, Nako Šušara ir čia yra ant Gabrieliaus Landsbergio, kuris puikiai pasirodo Hard Talk'e, gerai tikrai pasirodė, o iš kantrybės išvedė net BBC vedėja debilai jūs iš ekspertoj EU. Jūs nesuprantat, kas tai per laida Hard Talk. Jūs niekad to nesuprantat. O jeigu suprasit, vis tiek nepripažinsit to. Taip, čia tas pas Vilmantas Povilaitis. Atsimenat, Paleckio draugas. Toliau, tas pats, va čia. Toliau Kiguolis. Bairiukas. Toliau Vaitkų tą patį. Jo, jo, jo. Čia kepenis. Kaipgi be kepenio. Kalbant apie šitą video, čia yra Krasnogorskas 3. Aš tokias dvi kameras iki šiol turiu. 16 kameras. Taip, čia pas mus toliau Kristina Kulagina šerina Paleckio teisingumo aušrą. Kaip matom, Landsbergis ir Šimonytė pas jūs yra blogi. Čia Respublika šerina toliau šerina, ai, naujas ateina į žaidimą Gabrielius Sevrukas. Primenu, kad jie visi šitie man iškrito tiesiog ten, jie neršė visi ir aš tiesiog vieną po kito klikinau ir ėjau į jų profilius ir tikrinau. Čia nėra, kad aš specialiai rinkausi, ne. Toliau, kas čia pas mus, taip, buvau sąjūdė tą pavadinstvą. Taip, ta pati nuotrauka, kur stovi, kur iš žemos pozicijos nufotkintas amerikiečių Humvis su Amerikos vėliava. Ir štai mes matome, kad mes tampam koloniją. Nes šeimininko vėliava per Lietuvos valstybinę šventę yra iškelta. Vėlgi melas. Ta vėliava nėra iškelta. Ji čia tiesiog ant Humvio. Jos neiškėlė vietoj Lietuvos vėliavos, kaip kad implikuoja šitas niekšas. Toliau. Tautidas Butkauskas kažkoks ateina į žaidimą, taip, Kanados vėliava, kaip gyvė jos, ir taip, čia mokytoja Astra šerina, jis toliau, ką išėrins toliau, nusikaltėlį, kas toliau, Aitras Science, čia yra pasityčiajimas iš, taip, jis aiškiai prieš vakcinas, ir jis už tradicinę šeimą, ir čia jau kitas pas mus susiranda žmogus, Arūnas Andriškevičius, taip, draugai, Navickis, Violetinis, čia buvęs liberalas, prorusiškas Dugino gerbėjas ir draugas, kriminalinis nusikaltelis. Toliau, šerina kažkokį fake news ir konspiracijos teorijų. Vyžinį šerina tas pažmogus. Šerina nusikaltelį, okei. Okay. Apie iliuminačius kažką. Čia rusiškas, matot, čia kažkas rusiška dainelė. Čia vėlgi melas apie tai, kad Lietuvos žmonės bėga į diktatorišką Baltarusiją, nusikaltelio šito. Lėkstučio. Čia Dambrauskas. Dambrauskas, okei. Okay. Čia rusiškas bairiukas, kažkokio rusiško filmo. Rusifikuotas asmuo. Sputnik News šerina. Strubilienė šerina. Laisvė laikraštį šerina. Šerina, kad Lukašenko yra okei. Okay. Šerina, kad čia pas mus toliau. Čia kažkoks...
Va, jis rašo žmogui, kažkaip atsako, paskaitykit, teritorijos seminings ūsą vislaik. A, Čerina, atvirai Čerina rusišką kanalą. Šita boba, tarp kitko, iš jos burnos išėjo turbūt daugiausiai melą. Jis turbūt pirmoji vietoj pasaulyje pagal gyvųjų tarpę, iš kurio burnos yra išėję tiek daug melo. Nebėjo, kad pirmoji vietoj. Gerai. Taip, toliau tas pats Čerina tą pačią tuftelę apie tai, kad buvo iš kolonėlių leista plojimai. Toliau Čerina, kad Lukašenka yra ok, o čia Grigorijus Lieps. Rusų šansono ir kriminalo siaubas. Aha, čia urodai, supranti, čia urodai yra, ne? Taip, čia puidoka Čerina, kaip gyvė puidoko. Čia vėgėlė, puikiai. Čia pas mumis, va, kažkokį pilietis. Žiūrėkit, kas vyksta. Matot šitą sentimentą? Aš kaip ir sakiau, mes apie tai pašnekėsim prie pat pabaigos. Suprask, mes JAV kolonija dabar. Gerai, einam toliau. Čerina, ožio sekta turi būti sunaikinta. Ok, toliau. Čerina, tą pačią keliautoją pas Lukašenko. Čerina, Savicka, Respublika, o čia būkim vieningi Čerina nusikaltelį. Ir čia vėl tas pats, ta pati strumilienė stuftelė apie tai, kad mūsų amerikiečiai okupavo. Mhm. Čia vėlgi strumilienė apie tai, kad buvo leidžiama iš kolonėlių. Toliau, čia Balkus, tas pats anarchijos LT ilgametis bendradarbis, dabar radikalizavęsis kitam daugia. Toliau, Čerina rusų propagandistus. Skabėjo, man atrodo. Okay. Čia kažkoks rusų filmas apie tai, kad Landsbergio klanas nuo holokausto dalyvių iki Europos demokratų. Okay. Toliau, atsimenat šitą? Toliau. Lekstutis yra... Ai, čia pats Lekstutis. Jau dabar mes prieinam prie jo. Pažiūrėsim, kas čia apie jį yra. Nu, čia daug yra. Jūs pažįstat visi šitą. Jo, ką jis čia Čerina... Šitas įdomu, kas yra. Žiūrėkit, jie fotkinasi kažkur nelietuvoj ir fotkinasi specialiai taip, kad ruso fašistų tankas, man atrodo, čia T-34 būtų paminklas jam fone. Čia kažkoks Nerijus Kanapskis, mes vėliau pamatysim, kas jis toks. Taip, mes dabar nukakom pas kažkokią Janiną Pikturinę, kur yra už tradicinę šeimą. Žiūrim toliau. Čerina Bartašiūnaitė, Čerina Trata ir šitą Liuciją, kaip ne, Liudviką Meškauskaitę. Toliau Čerina pavojų Lietuvai kelinti marginalą. Puidokas, kaip gybėjo. Čia yra kažkoks naujas veidas, kuris, kai celofaną pasodino, celofano vardu, man atrodo, ar kažkaip per jo kanalą, žodžiu, kreipėsi, kad celofanai būtų renkami pinigai ir kad, va, šiandien gimė didis vyras. Čia suprask apie celofaną. Toliau ta pati Pikturinė Čerina Aida Gedvila. Darbo partijos, teistos partijos pašlemėka. Darbo partija, Gedvilas. Darbo partija, man atrodo. Gedvilas, darbo partija. Darbo partija, kasgi dar. Vaikai, Mona Lisa. Reiktų atimt vaikus. Tas traumuoja toks tėvas. Taip, Čerina celofaną. Čerina, va, nesorošų Lietuvoj, Marius Velička. Aš kažkaip jį skipindavau, bet po to jis pradėjo dažnėti pas šituos marginalus. Aš po to pasidomėjau, kas jis toks, apie jį truputį vėliau. Toliau, oi, čia mes turim kažką labai rusiško. Čia, jo, rusifikuota mūsų Janina. Čia mes matom prorusišką bydlo. Ugalovniką matom, Uspaskichą. Toliau, ką jis čia prašo? Tiesiog nepal. Toliau Čerina kažką rusiško prieš vakcinaciją. Čia Čerina, čia tą matėm. Čerina tą vulgarę šeimų maršo bliuvikę. Gerai, toliau. Čerina kažkokį rusišką su nakolkiam. Nežinau, kažką gali būti. Čerina, Lensbergis blogai. Čerina save nusikaltėliu kitu. Va, čia yra skrebys. Skrėmys Sartras. Šitas asmuo dirba su Janutinė. Skrėmys yra buvęs ministras. Kai jis buvo ministras sporto rūmose, prieš daug metų koncertavo kažkokia rus popo atlikėja.
Ir to koncerto metu, ar per pertrauką, ar po jo, ji pardavinėjo aukcionę savo pačios paveikslą. Paveikslą, kuriame nutapyta ji aukcionė. Ir šitas rusifikuotas Janutinės draugas tą paveikslą nupirko. Ir labai didžiausia. Rusifikuotas Janutinės partneris. Gerai, einam toliau. O, čia, o, Kellertas. Jie, matote, jie labai pjaunas. Jeigu jie nesipjautų taip, kaip jie pjaunas, jie seniai čia būtų užgrobę valdžią. Varo ant skrebio, kad priklauso masonams. Ok. Kas palaikino? Pats Lekstutis palaikino. Tai. Toliau. Šerina, būkim vieningi. Ragelski Šerina. Nusikaltelis Butkevičius. Pavojų keliantis marginalas Vaišila. Čia Nendri, man atrodo, čia kažkai nežinau. Taip, kaipgi be Nidos Vasiliauskaitės, kuriai ne problema filmuotis pas kriminalinį nusikaltelį pro rusišką padugnę Lekstutį. Taip, pindosinių birminšų ciuskius į vietą. Ok, Ragelskis ten buvo. Toliau, Palenskio parengti, čia apie, šiaip, apie Žemaitį viskas, a, nu, aišku, kaipgi be Lepso. Apie Ragelskį, a, atsimenat, Zizys, Lepsas, Kruc, daug nostalgijos jam jaučiu. Rusifikuoti prorusiški, tokie jau jie yra. Taip, Zigmo Vaišvila toliau Šerina. A, atsimenat šitą patį? Jo, mes jau jį pažįstam. O, čia tas, kur buvo su Žemaičiu, su Lekstučiu nuotraukoje. Čia jis pozuoja kažkur Baltarusijoje su, matot patys, kuris pozuoja, Nerius Kanapskis kažkoks. Tratas. Nu, čia jau darosi įdomiau. Tratas yra vienas iš tų, aš juos priskirčiau prie Lago ir Vasiliauskaitės kebros. Ir tam tikrą prasme prie Janutinės. Nes jie yra protingesni, jie surės gasakinį. Ir dėl to jie yra pavojingesni. Pastabdykit, paskaitykit, ką aš čia rašau. Aišku, metaforo į kabutės. Kažkokia lyga, masinis išpratėjimas. Gerai, prie trato mes, aš spėjau, grįšim kažkada vėliau. A, va, jis, mes niekur ir pabėgam. Čia jis pradėjo, kad jis krimena. Toliau. Landsbergis blogai. Amerikai. Va. Kai tą sako Lekstutis, tai vėliai nematė, bet kai tai sako tratas, kuris toks dedasi inteligentiškų ir prolietuviškų. Jo, jisai. Už Lietuvą labai. Bet ką jis rašo? Po Vilniaus gatvės važinėja amerikiečių karinė technika. Žmonės atskirti tvorom. Toks jausmas, kad patekau į kažkokią distopinę paralelę. Supras, mūsų okupavo amerikiečiai. Ta transliuoja tratas. Netiesiogiai, bet. Gerai, dakim toliau. Pilibaitytė, čia ta. Čia pasidžiaugia trato rašliava. Ai, tratas kažką varo apie Pfizerį, kad jis pelną padidino 92%, tai yra uždirbo 81 milijardą. Įdomu, iš kur tos skaičius traukia, bet patikėsim. Ir supras, kad jeigu pelnas ir užsidirbo, reiškia blogai. Blogai. A. Grubiai pažeidinėjama žmogaus teisės. Turbūt tą konstatavo žmogaus teisų teismas, nacijų lyga, suvienint nacijų organizaciją ir kiti. Europos komisija tą irgi konstatavo greičiausiai. Taip, tratas. Taip, čia jis va, čia kaip ir priklauso tiems, kurie nesupranta, apie ką yra laida. Aha, tok. Pastabdykit, paskaitykit. Tai va, tratai. Tu tiesiog nežinai, kas tai per laida. Toliau. Ai, tratas džiaugiasi savo vaidmenimis rusiškose filmuose. Okei. Okay. Šerina 5G Uspaskicho Kichovienė. Toliau, čia kas pas mus yra tratas Šerina kažkokį tai... Nesu konspiracijų teoretikas. Esi tratalai. Gerai. Ai, va, dėl ko aš užseivinau šitą. Vėgėlė. Okei. Okay. Čia tas, kur pas Janutinės vaikšto. Kuriam okei, okay, pas Janutinės vaikšto. Taip, čia mes Kristoferį Voišką mato. Mes jau susipažinę su juo, čia greit prabėgsim. Čia yra ta pati šušara, kuri Šerina ir šeimų maršą. Paleckis. Taip. Fergizienė, čia Fergizo mama spėjo. Va, čia jie, žiūrėkit. Šerina Respublika, okei. Okay.
draugai. Saulės atvežėja Lukašenkos, šis mūsų Fergizas, o Paleckis, jos draugas, šitų nežinau. Toliau, ką mes čia turim? Švoiška jos draugas yra. Taip, Rusteika šėrina Fergizienė. Kas toks Rusteika? Tas pats, kur rašinėja į Respubliką. Ir kur nusifilmavo vienam klipe pas Dambrauską su kriminaliniu nusikalteliu automobiliu vagimi Lobovu. Nacionalinio susivienimo, man atrodo, aktyvistas yra Rusteika. Gerai, na toliau. Vuiška. O, vasarį 16 buvo feikas ir falšyvkė. Jis tą šėrina. Sajūs Rus. Sajūs Rus, kiek Lietuvai spėjo čia yra. Vasarį 16. Ai, Valerijus Ivanovas. Ok. Ir čia kažkokia mums jau pažįstama, beje, Rasa Laurinavičinė, jo draugė, nes kaip tai atsirado jo sienai. Aš spėjau, kad draugai. Ir deda, ką čia pas mus deda? Deda Janutienė ir mokytoja Astra. Toliau. Va, čia mūsų Rasa Laurinavičinė. Vai, aš nerušiuoju lietuvių vakcinuotus. Ir nevakcinuotus. Istanbulo konvencijai ne, bla, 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 ką tik pasvoišką rašė, matyt? Taip, ką jinai šėrina? Jinai šėrina, patys matot, ką šėrina. Toliau. Šėrina Gražulį. Šėrina Vėgelę. Šėrina, kad Landsbergis blogas. Šėrina, ačiū Vojška, ačiū, čia dabar vėl grįžom pas Vojška. Čia yra, pastabdykit, paskaitykit šitą briedą, čia yra komunistas Lukašenkos Saulės atvežėjas Kovalskis, Jonas. Toliau, čia ekspertai EU šėrina Vojška. Toliau šėrina Sputnik News, toliau šėrina Paleckį, Respubliką. Respublika duoda ruporą, duoda tribūną Paleckiui. Suprantat? Tomkus duoda ruporą Paleckiui. Nusikalteliui duoda ruporą nusikalteliui Audriui Butkevičiui, kriminaliniam nusikalteliui. Duoda savo puslapius reikštis kriminaliniam nusikalteliui Furmai ir kitiems. Net padugnynas, ne? Subotinas apsireiškia čia pas kažką, turbūt pas Vojška. Subotinas, nu, ten jau, ok. Sputnik News šėrina Vojška ir Sevrukas, čia mes jau matėm tą Sevruką, čia mes jau, va, sorry, taip, čia yra 15 minučių straipsnis, pastabdykit, perskaitykit, ok. Taip, o čia Erlicka šėrina, aš sakiau, Erlickas yra jiems kažko mielas. Pastabdykit, paskaitykit, čia kažkokie šūdai. Blažytė šėrina, atrodo, mes šitą jau matėm. Taip, Sevrukas šėrina, paskaitykit, ką jis čia rašo. Ok, toliau šėrina Respubliką be problemų. Čia paaitina, mums jau matyta. Vulgari, užsipuolanti, netiškai besireiškianti boba. Kodėl taip sakau, dėl to, kad savo kailių taip patyriau. Jei nėra problemų lot, sakyčiau, aš loju ant žmonių, ok, bet aš tai nesėdbiu, kad aš chamas ir padugnė, o jinai turbūt tokia nesutiktų, kad yra. Taip, ką mes turim? Defundinkinti LRT, Stambulo konvencijai, ne, ir taip toliau, nemanau, ir taip toliau. Ai, čia nacionalinis vienas, čia tokia aukštesnio lygio vata užsislapsinusi. Gerai, ką jinai šėrina? Kaip gybė šito? Ok, plojimai įrašyti. Balkonėlis. Aha. Taip, čia matom, kad jai nėra problemų mirkti žmogžudikojienės Gorienės kanale, kuris vadinasi komentaras YouTube. Karšto komentaro, boba. Taip, su kuo čia kalba, neįdomu. Toliau, ką mes matom? Oi, čia bairiukas. Papa balkonas paruštas. Ok, čia atkripdėmėsi 15 vasario. Čia jau tada prasidėjo tie karikatūros. Ką jinai toliau šėrina? Žiūrim, ai, kodėl aš šitą užseivinau, dėl to, kad čia matom bairiuką apie analinį seksą. Visiems šitiem marginalam yra kažkodėl labai prikepę, kad jeigu tu turi partnerį, su kurio dirbi petys į petį, tai taip nėra. Taip yra taip, kad tu esi tratėjamas to partnerio. Ir iš čia vazelinas. Jie be šito negali, kažkodėl viskas eina per užpakalį. Kodėl? Taip, toliau mes matom jį šėriną Respubliką. Tomkaus naujos voljerą. Taip, toliau mes matom, kad jai nėra problemų dirbti pas žmogžudovienę.
Gurienė. A, čia mes matom, žinai, Šerina Tapnikai, versus Ukmergiškiai. Čia kaip Tapinas atvežė Maldeikį ir Raskevičių į Ukmergę, tai matom, kad Šviesuolė Čepaitinė tiesiog tyčiojas iš Tapino pavardės. Jam jis yra Tapnikas. Dar kad pabrėžiu, šita Čepaitinė yra prie elito, taip sakant, kažkokia akademinė neva tai buvo. Taip, štai jums galimybių pasas, rašo Šerina Čepaitinė. Vėl jinai kalbina teroristinės organizacijos ilgametį narį Violetinį Povilą Gylį. Kalbina žmogžudiko vienės portalę, Algirdo Paleckio dešinės rankos Gorienės portalę. Puikiai, well done, Čepaitinė. Toliau, ką mes čia turim, čia ji pati, kaip jinai atrodo, matote. Respublikoj jai duoda tribūną Tomkus. Ok. Jinai žino, kad tą pačią tribūną naudoja ir nusikaltelis Furmanavičius Furma ir Paleckis, jai viskas ok. Ar normalų žmogus rašytų Respublikoj? Nu, tikrai ne. Taip, Šerina toliau. Kur aš tai mačiau? Tas pats jau mums matytas Herkos Baranauskas Deltuvis. Virkauja, kad 91 metais rusų sovietiniai fašistai stabdė mašinas, kas yra tiesa. Ir sklausia, kuo dabartinis režimas skiriasi nuo sovietinio, nes Lietuvos policija stabdė irgi mašinas. Tai Herkau, Baranauskai, Deltuvi ir Rasa Čepaitinė, aš jums paaiškinsiu, kuo skiriasi 91 metai ir ruso fašistinė vajenšina nuo Lietuvos policijos. Tais metais ruso fašistinė vajenšina sustabdžiusi jūs, ištraukti iš mašinos, duotų bananų, atitratytų su vazelinu ar be vazelino, kaip jūs tai mėgstat, be šito negalit. Tuo tarpu Lietuvos policija taip niekada nepadarytų, o jeigu tai būtų padaryta, nedaug dieve, tai būtų labai labai didelis triukšmas ir jūsų nekenčiama sisteminė žiniasklaida jūs gintų visom išgalėm. Kodėl jūs tokie padugnės esat? Kodėl taip meluojat ištisai? Dėl to, kad jūs esat rusifikuoti išsigimėliai. Toliau einam. Rasa Čepaitinė Šerina didysis šeimos gynimo maršas. Ok, stipri valstybė, stipri šeima. Gerai. Šerina toliau. Šerina insinuacija, kad mūsų premjerė yra eskortesė. Suprask šliuką. Ok. Toliau pas mūsų į sceną išėnė kažkoks Peter Morbach ar Pizza Morbach. Pažiūrėjom, kas jis toks. Aha. Trastina savo įminę sistemą, nerušioja žmonių ir taip toliau žiūrim, ką mes pasirandam. Mes turbūt grįžim prie jo, mes randam kitą numušę mums kelionę prie kažkokio atsidūrimo Algio Reidžio. Mes matom dešiniai nacionalinio susivienimo atributiką pasipuošęs Rusteika. Stambulo konvencija ne, šeimų sąjūdis, pakel galvo lietuvių, bla, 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 čia toks propatrijinis. Gerai, kas čia pas mus, ką jis šerina? Taip, jis šerina, man atrodo, Janutinės, tai yra kanalas, čia mes matom šitas Valiušaitis, man atrodo, čia yra Violetinis Vasiliauskas Janutinės, o čia yra, man atrodo, čia yra tas pats Radvila, Gintaras, man atrodo, Radvila, kuris dirbo pas NAKA, antivalstybinį ekspertai UPA šlėme, kad dirbo Seimo nario padėjėjų, bet savo algą atiduodavo NAKui, apie ką pats ir yra pasakęs. Tyčia ar netyčia, nesim. Toliau, Raižys šerina, ką jis pas mus šerina, teisingai. Karšto komentaro žmog žudio vienės resursą, čia matom gražulį, grygą kunigą ir kas čia pas mus kaip Violetis, kaip jisai. Aš jau pavargau. Adėjo, pamiršau, simboliškai. Gerai, čia, toliau, Šerina pas mus jisai Uspasko Chovienė, 5G teoretikė konspiracinė. Toliau jis Šerina tas pats, Šerina Rusteika Respublikoje, išspausinta Rusteika. Rusteikai, jisgi yra toks truputį aukščiau negu ten šiaip Vatnikas. Jisgi yra nacionalinis susivienimas, jisgi yra propatrija. Ne, jis, okay, rašo į Respubliką. Straipsniai spausinami šalia kriminalinių nusikaltinio Furmos, Audriaus Butkevičiaus ir panašių. Toliau pas mus, kaip susišaukė, žiūrėkit, tas pats Raižys ir ta pati Rasa Čepaitinė. Ir kažkai pas mus sėdi, ar tik ne Ražinas, ne Ražinas, bet tai karšto komentaro yra studija. Žmogžudo vienas, taip, čia jis šerina komentarą, žmogžudo vienas resursas ir čia mes matom Strongmanas. Jis jiems yra jų draugas. Ok, na, šūša. Taip, šiame kažkoks Raimundo Šlepikas išeina į sceną, pakel galvo lietuvį, čia pro patriją. Čia yra tie, kurie, žinot, aukštesnio lygio. Radžvilinai čia yra.
su tuo tiek ir baigėsi. Kažkoks į sceną išeina Zalieckas Antanas, šėrina teisininką Joną Kovalskį. Ok, ką jis daro toliau? Šėrina, kad Lensbergis yra kuprotas ir dėl to yra ha-ha-ha. Toliau, šėrina, ką iš Respublika, šėrina teroristinės organizacijos komunistų partijos narį Gylį, violetinį idiotą. Toliau, šėrina, jis ką šėrina? Kaipgi be to, šita vidaus reikalų ministrė yra bloga, o šitas Vėgėlė, kuriam nėra problemo eiti pas padugnes į jų tribūnas, yra ok. Toliau, ką mes turim? Gylį šėrina, toliau Zalieckas, ką šita buvo atvežė Saulę Baltarusijos, šita pati Švenčionienė, o šitas Kazimiras Šliužas yra, jis yra nebegyvas. Nu, tai tiek to. Na, jis nebuvo ten visiškas padugnė, bet tai jam galioja apie mirusi arba nieko, arba gerai. Turko. Einam, Zalieckas toliau šėrina. Aha, nusikaltėlį šėrina. Leksutis nusikaltis, kriminalinis, pamiršot. Toliau, Kovalskis šėrina, Putinas yra, okei, okay, tarptautinė Vladimiro Putino diena. Šėrina Zalieckas. Atsimenu, tas pats Zalieckas, kuris ką čia pas mus šėrina? Ką jis pas mus čia šėrina? Kad Vėgėlė yra okei. Okay. Ką jis šėrina, kad Landsbergis blogai? Kad Sovietų Unionas puikiai. Gerai, ką jis čia šėrina Zalieckas? Ką jis čia šėrina pas mus? Janutėnė šėrina pas mus. Ką jis čia šėrina? Gražulį šėrina. Puikiai. O, čia gilios mintis, aišku, rusiškai. Taip, kas čia pas mus toliau, gilios mintis, aišku, rusiškai. Toliau tas pats Zalieckas, aišku, rusiškai. Ir čia mes matom Paleckį šėriną ir Voišką šėriną. Vatnikus šėriną ir nusikaltelis. A, seniai matyta Kolosauskaitė. Račo draugė. Kažkur jinai pritilusi. Nu, tiek to. Gyva dar. Aha, šėriną kriminalinį nusikaltelį ir Vatniką. Jo, gerai, toliau. Nu, va, ką jis šėrina. Guilty by association. Toj pačioj Hebrai. Tai galų galia čia net ne Zalieckų yra problema. Čia yra pačios Vasiliauskaitės problema, nes įdalinasi tą pačią sceną su kriminaliniais nusikalteliais. Su šituo celofanu. Su lėkstučiu. Man atrodo, ten yra Uspaskichas buvo užlipęs. Gerai. Toliau, Zalieckas šėrina Maksimalietį. Va, čia pas mus yra tas Maksimalietis, girdėtas visiems. Čia labai blogos partijos. Net LSDP jiems blogas. Taip, toliau šėrina, ką jis čia šėrina? Mūsų TV šėrina Lekstučio televiziją. Toliau, čia mums matyta Audra, Audrai kažkokia. Jį kainai šėrina, šėrina, žiūrim, kainai šėrina. Aišku, kažką rusiško. Aišku, konspiracijos teorijos, man tik įdomu, čia Citroenas kur nors yra, nėra, bet Audi yra, Mitsubishi yra kažkur, Mitsubishi. Ok, ir ta pati Boba šėrina toliau kažkokius okultizmus. Pastabdykit, paskaitykit, jeigu norit, ką jie rašo. Čia jį šėrina, kad kaip gerai, kad ukrainiečių personnel carrieris trenkis į ukrainiečių tanką per pratybės. O, tai šauna. O, čia Kanada, mes už Kanadą. Čia kažkas naujas į areną išėnį Darius Susinbergeris. Ok, taip, mes žiūrim, kad jis čia turi tautininkų liepsną Gedimino stulpai ženklas, kuris man patinka. Čia aiškiai vokti avatarai, čia mes matom Trumpą. Gerai, ką jis šėrina? Nusikaltėlį Ugalovniką Gintarą Furmanavičių. Ok, žiūrim, ką toliau šėrina. Neišsigaskit, čia yra greičiausia kėdytė. Esmė ta, kad čia yra Neringos Vetskienės paustas. Šėrina Venskienė. Ok, žiūrim toliau. Kas čia pas mus? Ai, čia bairis, kad ukrainiečių, Ukrainos LGBTQ bendruomenė pasižiūrėsi ginti šalį. Ok, žiūrėkit, bairiukai. Surprizinės teks kariauti nebėnuoja dviem frontais. Nuo šiol žeminėse teks saugotis dar ir Zadnieprivadno galuvaromo. Jie net rusiškai nemoka. Tai va, čia bairiukas. Taip, toliau. A, šėrina tą patį briedą konspiraciją apie tai, kad leido kažką iš kolonėlių. Šėrina kriminalinius nusikaltelį Furmanavičių. Ką šėrina toliau? Aha, šėrina, kad Maldeikis yra labai blogai ir kad jis yra praktiškai Berija. Ir čia pakomentuoja Egidijus Kaubrys, tą patį šaiką rašo. Jis ir aš spėjau, kad aš nueisiu paskui Kaubrį pažiūrėti, kas jis toks. Turbūt vėliau. A, kaip jau? A, Krivickas. Jo, tai Grygas ir psichiškai nesveika bežionė. Politinis pederastas Petras Gražulis. Sėdi žmogžudovienės karšto komentarų studijoje. Matote, jie šėrina visi tą šūdą. Ok.
Gerai, kas čia pas mus? O, kriminalinis nusikaltėlis virkauja, kad pas mumis yra matyt fašizmas, kad mentai blogiai, kad pas mus yra ojola. A, štai ir mūsų nusikaltėlis. Sveikas kriminalinis Kauno išgama. Šūdų šūdė tuo. Dieve mano, aš iš visų šitų šūdų, aš net lėkstučiui kraujo turbūt duočiau, jeigu jam reiktų ten avarijos atveju. Tau šūnė, žinok, tokio gyvulio, ant snukio viskas parašyta. Gerai, pažiūrėkim, kas iš čia pas mus toks yra. Dar kart primenu, kurie galbūt praleido ar pamiršo, šitas asmuo yra teistas. Kriminalinė tvarka. Žiūrėkit, jo Maikė, vilkas cirke nedalyvauja. Kodėl visi šitie prorusiški nusikalteliai laiko save vilku? Kodėl tu šunie laikai save vilku? Tu ne vilkas. Tu hiena, tu vagis. Šiukšlė fucking Kauno. Toliau, žiūrim, kas čia pas mus. Taip, jo nutraukitas. Toliau, ką mes čia turim? Taip, Šimašius labai blogai. Jo, čia tas iš tokių labiau kvalifikuoti Sleepy Joe, jis angliškai paskaito, greičiausiai jis turbūt kur nors rusiškai išgirdo, sakant ant Bideno, kas Sleepy Joe. Gerai, žiūrim toliau. O, taip, kas čia pas mus? Širinskinė politinė prostitutė, Kliuečka, nacių simbolikos fanas, kitaip televizija, čia paties Furmanavičiaus televizija. Ir... Ok, viskas aišku. Taip, Kaubrys, sakiau, mes jį rasim dar. Už tradicinę šeimą. Čia atsimenat jo komentarą. Čia kažkokia išeina Daiva Balčiūninė. Skriustelėse Balčiūnėlė. Ar mes jau matėm ją? Gali būt, kad kartojasi. Va, ta mums jau matytas asmuo jos drauguose. Marius Gabrilavičius, tai jau dabar jo. Čia Maksimalietis. Gerai, žiūrim, kas čia pas mus šeimų maršas. Išlik žmogu, toks įspūs, kad jau matėm. Ką išėrina? Savo, kad čia šitie žmonės blogai. Ok. Ką jis šerina? Politinis kalinys. Kriminalinis nusikaltis. Šiukšlė, boba, apgavikas, vagis, gyvulys. Kandrotas yra politinis kalinys anot šito Gabrilavičius. Gerai. Antulio. Ką šerina toliau Gabrilavičius? Aha. Čia jis varo, man atrodo, ant Orlausko. Jo, varo ant Lietuvos šeimų sąjūdžio. Jis Sorošo prieglobstį. Čia Orlauskas jiems išdavikas yra, žinokit. Pas juos yra tokių nemažai. Kad Orlauskas kalbėjo su Landsbergiu, Orlauskas dabar jiems yra blogai. Sakau, kaip varvorai stiklainėje. Toliau reiškia, kriminalinį nusikaltėlį šerina. Ir čia pas mus šerina, ką jisai dabar tas pats šerina. Taip, Algimantą Rusteiką iš Propatrijos, iš nacionalinio susivienimo. Ok. Minfo. Čia jo resursas. Gerai, toliau, kad čia pas mus Dambrauskai išėrina. Ir čia, kaip aš jums ir žadėjau, bus nuotrauka, kur šitas, va, Rusteika, vienoj hebroj su automobiliu vagimi lobovu. Žiūrim. Matot lobovą? Ok. Šitų nežinau, kas čia tokia. Čia yra Dambrausko klipas. Yra YouTube. Ir štai va, didelė nuotrauka, ir mes matom, kas čia toks? Lobovas, kriminalinis nusikaltelis. Šitų aš nepažįstu, bet jie visi čia daug ūkmajų, šeimų sąjūdis ir bla bla bla. Dabar žiūrėkit, kas čia toks? Rusteika. Jam okei būti su šituo. Gal nežinojo Rusteika, gal. Bet pamatęs, turėjau užprotestuoti, paskambinti Dambrausiu, sakyti, klausyk, Romai, davai, tai ten mane kaip nors permontok. Aš nenoriu būti su Lobovu. Rusteika ar padarė tai? Nope. Taip, čia mes turim, mane pritraukė šitas pūstas dėl to, kad Dainos Lietuvą aranžuotę sukūrė Stanislavas Stavickis. Sprantat? Stano. Ką tu fucking darai? Čia yra blogiau, negu naudot voktas programas. Toliau. Gabrilavičius toliau. Pas mus, oi, čia kaip juokinga, pastabdykit, perskaitykit, einam toliau. Pastabdykit, perskaitykit, ok. Čia jau jo draugai. Puidokas. Nakas. Matulevičius. Kiguolis. Aš tu nežinau, sorry. Taip, kas čia Strumilienė? Nu, apie ją daug šnekėta, turbūt laikas ją panagrinėti. Mes jau tai darėm, atrodo. Draugai. Vėgėlė. Vėgėlė, nu jopšik man. Tu ką tu nematai, kad tavo drauguose kažkokia prorusiška trenkta boba. Taip,
Kas čia pas mus dar? Gražulis. Overlingene. Gražiai pavadėme. Einam toliau. Aha, Strumilienė. Matot, jai buvo tikras valstybės vadovas, teroristinės organizacijos ilgametis vadeiva, kvislingas, rusų šiknalaižys, išdavikas ir padugnė. Toliau. Čia kaip be gėlių, Astrauskaitė. Žiūrim, ką čia pas mus Astrauskaitė. Astrauskaitės draugas yra Vėgėlė. Vėgėlė draugas su jam. Taip, pas mus kažkoks naujas žmogus Jurijus Trofimovas. Toliau žiūrim, kas čia pas mus įstrastinę savo imuninę sistemą. Prieš smurtą jisai, Stambulo konvencijai ne, ir kažkoks šeimų maršas. Be. Žiūrim toliau, kas čia pas mus... Jis kaip ir dingsta toliau. Gal jis grįž. Loreta Ratnikaitė pas mus patenka. Yra, žiūrėkit, gražu. Geltona yra raudona. Čia profilis kaip normalų žmogaus. Bet kodėl jį pateko į mano failus? Todėl, kad jį šerina Gintarą Furmanavičių. O jam, matot, labai skauda, kad kažkoks gėjus gavo kažkokį postą Amerikai. Žinot, kaip yra su tais pykčiais, kai Furmanavičiai pyksta, kad kažkoks gėjus gavo dėmesį. Todėl, kad Furmanavičius viduj pats yra toksai. Ir labai tą bando atmušti nuo savęs. Tas pats su gražuliu. Tas pats, kas su bet kokiu homofobu iš esmės. Gerai. Ta pati Loreta Ratnikaitė, Šerina Kaina Šerina, sveikatos teisės institutą, tas visai besišypsantis Saulutė, kuris yra liktai medikas, bet kuriam nėra problemos dalyvauti pas kriminalinį nusikaltelį lėkstutį laidose. Turiau. Kad čia Loreta Ratnikaitė Šerina Furmanavičių bandytą, koks banditas, ugalovnikas ir tiek. Toliau, kaipgi be rusiškų sentimentų. Kaipgi, čia jau įdomiau. Vytai nepyk, kad atsirada iš toj nuotraukoj, čia tikrai ne mano kaltė. Jai tiesiog patinka propatrija. Kaip jai patinka rusiški šūdai, kaip jai patinka Furmanavičius, kaip jai patinka šitas, kaip jai patinka Furmanavičius, okei. Okay. Gerai. Eikim toliau. Erikas Erik. Kažkoks Erikas Erik. Žiūrim, ką jis čia pas mus pasistabdykit, paskaitykit, einam toliau. Kodėl aš jį... Pasistabdykit, paskaitykit. Čia aiškiai išreikšta naušinas, kad amerikiečiai mus okupavo, kad jie yra okupantai. Pasistabdykit, paskaitykit, sakau. Ir tai okupantai pasinaudoja NATO sutartimi ir žiūrim mes... ir prieš. Žinote, kad visos peršamo lygos yra organizmo valymas. Kodėl matai, kad lygo. Gerai. Taip, toliau jis šerina, ką jis šerina? Kanados šaunuoliai, kurie kovoja prieš fašizmą. Ką jis toliau šerina? Paskatikit patys sustabdę. Ką jis toliau šerina? Jurga Lago šerina šitas žmogus, kuriam amerikonai mus okupavo. Jurga Lago. Tarsi nekalta, bet mes prieisim ir prie tavęs pupytę. Čia bus višnai ten torto su tai Jurga Lago. Einakim toliau. Kas valdo pasaulį? Kas čia dabar? Ką? Kažkokie conspiracy theories čia. Kaip gybė Ugalovniko formos? Ką jis šerina? False information. Melagienas šerina. Ką jis čia? Ligita Knygevičiūtė. Ta pati violetinė boba iš Šiaulių, kuri dirba pas... Knyginėšiais.com, kuri dirba pas kriminalinį nusikaltelį. Ligita, fuck tave. Tave žmonės, visų pirma, žmonės neprisimins tavęs. O jeigu prisimins, tai kaip padugnė. Toliau, kas čia pas mus yra? Strumilienė šerina, okei. Okay. Mums pažįstama Strumilienė. Furmanavičių šerina. Oi, mergaitė yra steitė savo miško keliu. Furma, tu apsimyžai turbūt ten ar apsiverkiai šitą banalybės tas šerindamas. Fuck. Taip, būkim vieningi, toliau tas pats asmuo, kuriam amerikonai mus pasirodo okupavo. Šerina, tėvai vieningi. Ok, toliau šerina, stop LGBT propaganda Lietuvoje. Toliau ką jis šerina? Šerina, Nida Vasiliauskaitė šerina. Ok, toliau šerina jis kaip gybė to, be mūsų lietuviškojo Jani. Ar žinot, kas yra Jani? Paguglinkit, tai yra graikų kilmės amerikiečių antimuzikantas, sakyčiau. Nes ten ir, tikrai yra baisu. Gerai. Taip. Aš šiaip jau Dambrauskas, aš nesakyčiau, kad jis ten kažkoks blogas, jis tiesiog beskonio ir ten suprotų kažkas negerai. Bet aš nemanau, kad jis piktas žmogus. Jis man atrodo, jis yra viduj geras turbūt. Gerai, Rasa Valantinaitė. Kodėl jį pateko į radarą? Tiesiog jinai pateko į radarą dėl to, kad buvo šalia ten kažko padugnės.
Padugnės traukia padugnės. Taip, matom pas ją Kanados vėliava. Ok. Koks gražus veidas pas ją, kokia graži moteris. Ar aš tėlėsiu? Ne, bla, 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 primiausiam lygdamas prieš prievartą. Aha, sveikatos teisės institutai, na, išėlė. Na, gerai, žiūrim toliau. Kaipgi be rusiškų šūdų. Atradimas kokia švara. Pasšėrėjai, pagūglinkit šitą, kas šiandien dar nevėmė. Ok. Uai, kaip be rusiškų šūdų. Toliau, kas čia pas mus? A, tik tiek iš jos. Gerai, toliau. Giedrė Leškienė pateko pas mus radarą. Jinai trastina savo imuninę sistemą. Kas čia pas mus toliau su ja? Šerina Paulauska. Ką jinai šerina toliau? Policija tikrins plakatus. A, čia mes matom Aistį Mickevičių, aktorių. Aš jinai pastebėjau, kad jis labai kritiškai atsiliepė apie pandemijos valdymo metodus ir jo žodžiuose būna ir racijos, nes akivaizdu, kad kas nors, jeigu ką nors daro, tai padaro ir klaidų. Tai va, Aistis Mickevičius rašo, Lukašenka turbūt jau balsu juokiasi ant viso Minsko, kad atkūrėm, tai atkūrėm, rašo jis. Ir tiek jam, tiek Leškienėje atrodo keista, kad Vilniaus senamestėje policija tikrina plakatus. Jų makauliams kažkaip nedaina, kad juk gali būti taip, kad išeis kas nors su plakatu, ant kurio bus parašyta tai, kad kas yra nepriimtina. Teisės prasme, teisės požiūrė. Pavyzdžiui, ant plakato bus parašyta, imkit vaikai pagaliuką, reikėtų užmuškit visus žydukus. Šitie nepagalvoju apie tai. Aš utriruoju, aišku. Vargu ar būtų nešiasi tokius plakatus tie asmenys, bet pats principas, kad policija tikrina plakatus. Visų pirma, kas blogo, kad tikrina. Blogai, jeigu atima plakatą, kuris neneša kažkokios nekaltos informacijos. Arba informacijos, kuri neprasilinkia su teisė. Jeigu prašyta būtų, kad policija atima visus plakatus, tai tada Aistį Mickevičių lygink mus su Baltarusija. Toliau. Toliau ta pati Giedrė Leškienė. Aha, žemaičių koronas nepaėms. Valių ąžolą šeriną. Daug mėgstamas jų. Taip, kaipgi be šito vaizdo. Amerikiečiai kadras iš apačios ir atrodo, kad Amerikos vėliava kažkur ant pastato. Iš tikrųjų ant Humvee jinai yra. Va, čia puikiai matosi. Ir jie aiškina, kad Amerikos vėliavas čia visur iškeltos. Taip, žiūrėkit. Briuselio orkai. Blogai, labai blogai. Taip. Ok. Kepenis, kaipgi be kepenio, kaipgi be violetinio išsigimelio iš Respublikos žiočių, kaipgi be peticijų prieš kažką ir Algimanto Rusteikos kažkokie vapesiai, kaipgi be kiguolio, kaipgi be Respublikos ir kaipgi be čiapas. Įmenat, toks čiapas buvo. Pasidomykite. Taip, šitas jau buvo primirštas karikatūra, bet jie dabar vėl ištraukė. Ir žinot, aš pastebėjau įdomų dalyką apie Delfį. Kai kurie iš tų marginalų Delfį jau tarsi gina. Užsistoja, sako, Delfi nėra taip jau blogai, kaip ten visi tie kiti. Tai, ok. Taip, toliau jinai šerina ką? Šerina žmogžudovienės gorienės kanalą. Toliau, ja, taip, vėl pas mus šitą Meškauskaitę. Dabar žiūrėkit, kodėl aš užseivinau šitą Meškauskaitę, yra kaip ir vėgelė. Jie tarsi labai patyrę teisininkai, išsilavinę, bet pažiūrėkit, ką jinai klėdė. Meškauskaitė sako, kad šie laikai jai primena socialistinę valdymo sistemą, kai dėl visuomenės gėrio vykdo. Tai Liudvika, nu jopšik, mat, kokia socialistinė? Kas yra socialistinė valdymo sistema? Nebuvo tokio dalyko, vištato. Tai buvo komunistinė valdymo sistema, arba dar kitaip diktatūra. Arba jeigu tu visai nori tiksliai, tai proletariato diktatūra, kaip komunistai patys save ir vadino. Prie ko čia socializmas? Nebuvo ten jokio socializmo, tau tiesiog įkalė mokyklą į sovietinėje tavo sovietinėje galvą, kad tai buvo socializmas, o tu ir patikėjai. Važiuom toliau, ką Edita Leventhal įeina pas mus į radarą, tai kodėl? Taip, taip visi Kanada ir konstitucija mūsų teisės gina. Kaina išėrina, Jurga Lago, gerai, kas čia nieko blogo nėra. Vėgelė šėrina, ok. Kainai šėrina toliau, Respublikai toliau šėrina kriminalinių nusikaltelių tribūną. Kainai šėrina toliau? Va, kainai šėrina, Širinskinė, ok. Kainai šėrina toliau? Sveikatos teisės institutas šėrina toliau. Ok, toliau. Kas čia pas mus sveikatos teisės institutas ir kainai šėrina toliau? Taip, Žemaitaitį, Petro Gražulio vakarykštis podvyžnika. Asmenį, kuris teigia, kad Kubilius ir Šimonytė buvo neteisus ir taip toliau, nors
Ai, tik gerai, einam toliau. Taip, pateko mūsų ir dar kažkokia Genovaitė Medzelienė. Žiūrim, taip, Kanada, Laisvės Gynėjų, na, okei, kas čia pas mus? Radžvila išėrina. Čia, žiūrėkit, pats maestro Radžvilas. Čia ta aukštesnė kasta. Taip, ką jinai išėrina toliau? Jinai išėrina, kad negerai, kad Lenkais apsimetačių vatnikų plakatą kažkas užpaišė. Ir kur tai vyko, kur tai vyko, kur tai vyko, kažkur, nu, gatvai, bet nematau kur. Gerai, ir tą padarė, parašė loch, tai spėjo ir su kalbėti tai padarė. Nu, gerai. Toliau, ką jinai išėrina? Jinai išėrina, paskutinė instancija, Janutinės melagienų malūną šėrina. Ką jinai išėrina toliau? Radžvilą jinai išėrina toliau, ir čia yra birželio 7-17 metų, gana seniai. Žiūrėkit, Radžvilas prieš 4-5 metus aiškino, kad Lietuva dabartizmo gniauštuose. Šiaip, jeigu jis atsimėt, Radžvilas nuo pat kokių 91-ųjų sakė, kad viskas čia blogai, bet kažkaip niekaip mes nei susprokstam, nei išmirštam. Ką toliau šėrina? Ekspertai EU NACO melagienų malūną šėrina. Ką šėrina toliau? Dobrai jumar, kaip giberusifikacijos Genovaitė. Ką jinai šėrina toliau? Naisių vasarą. Ok, agrofiurerio hebra. Ok, kas toliau? Nu, gerai. O dabar mes prieikime nuo to, ką tam tikrą prasme ir pradėjau. Gerai, dabar prieikime prie to, nuo ko tam tikrą prasme ir pradėjau. Aš minėjau Virgio Savukyno istorijos detektyvai ir čia tas įrašas apie kolchozus Lietuvoje, kaip ten viskas buvo. Ir ten buvo krūva komentarų. Ir tie komentarai buvo labai įdomus mūsų tyrimo požiūriu. Pažiūrėkim. Dirbo žmonės, dirbo žemė ir buvom laimingi. Taip, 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 taip. Žiūrim, kas tas yra Virginijus Zulys. Kas jis toks? Nušokim kažkai ant Janės Stankienės. Sorry, matyti Virginijus Zulys. Gal bus vėliau. Janė Stankienė. Taip, kad dabar gali nusipirkti, tik perkamųjų nėra, implikuoja Janė Stankienė, kad dabar gyvent blogai, nes nėra pinigų. Žiūrim, kas yra Janė Stankienė. Balkonėlio tragikomedija, mūsų TV, Lekstučio kriminalinio nusikaltėlio portalas. Toliau apie šitą jau kalbėjom. Čia yra rusofašistinis padugnė, kuris kaltina dėl karo Ukrainą ir nekaltino Rusijos. Jis labai paplitas video, aš jį žinau. Ir ką galite surasti patys įsitikinti? Kai nuomonės nesutampa, čia nesutampa ne jos nuomonė, dieve, o to vaikino su mikrofonu, kuris paklausė šito išsigimino. Gerai, taip, toliau, ar tai policija linksminasi? Taip, čia labai bloga policija. Riaušininkai yra geri. Toliau, ar jis taip jaukas jiems po 4 skiepo? Čia jinai jau prieš skiepus mes matom. Ir Dulkys jai yra blogai. Čia, primenu, mes perėjom į kitą lygį mūsų tyrimo. Čia jau mes matom atvirus prosovietinius išgamas, kokia yra Janė Stankienė. Toliau, kas čia pas ją? Arturo išvalgos. O, šėrina Arturo Urlauską. Ar tai stebina? Nevelno. Toliau, ką jinai šėrina? Taip. Spasyk sachrani, kažkai katalikiškas ryžius, kaip gybe rusiškų klidesių. Taip, čia jinai. Matot, ką Justinas Klakauskas parašė ir čia jinai jam atrašo. Taip, laksto su gerom mašinom ponų suneliai. Vargdieniai už porą šimtų nusipirkė važinėję keletą dienų. Jie negali nemeluoti. Toliau. Taip, pas mus atsiranda kažkoks Nerijus Adomaitis iš to paties komentaryno prie Virgio istorijos detektyvų. Jis yra už tradicinę šeimą. Jis yra dirba Rosatome. Jie labai mėgsta šitie vatnikai, kad apie save asocijuoti su Rusija tokiu būdu, kad jie ten dirba MGMO arba Rosatomas ir taip yra. Ir čia ką mes turim? Nuotraukos pamąstymų, ką paliksime ateities kartoms. Būkim vieningi, Šerina. Nusikaltėlio portalą. Čia pas mus ateina kažkokia Vitalija į avansceną ir kainai Šerina. Čia vėlgi primenu, čia iš tų prosovietinių. Jis Šerina Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungą. Na, dar netai baisu. Valių ąžuolą išėrina, okei. Okay. Jis šėrina kažkokių rusų maslenicos, kažkokių garmoškių, žydžiaudžio pulkučių atlikėjus, vadinkim. Jai tai patinka, okei. Okay. Taip, šėrina toliau Janutinę, kad Kubilius yra blogas. Toliau, ką jinai šėrina? Mūsų istorija, teisingai. Šiaip man atrodo, T34 to smulkesnio varianto pirminio bokštas kažkur. Tarybinėms kariams kažkur. Va, čia jos istorija. Kai netoliau šėrina. Taip, Respublika. Taip,
prieš pandeminius dalykus, kad Pfizer ten kažką blogi labai. Šerina toliau jį ką? Taip, šerina Ugalovniką, bydlo. Viktorus Paskich. Jis nori daugiau informacijos apie vakcinų šalutinį poveikį ar net mirties atvejus. Reikia kriminaliniam nusikaltėliui bydlo rusui. Einam toliau. Kauno sukčius. Kriminalinis nusikaltėlis. Ugalovnikas. Furmanavičius. Jai jis patinka. Okay. Vyčislav Valko šėrina kažkokį melagieną. Toliau Radžvilą išėrina. Okay. Tarp kitko, netaip keista, kad Radžvilas furma šėrina. Radžvilas ilgus metus pas Tomku šunaujos voljerė Respublikoje. 100 kartą sakiau. Bet tai reik priminti visą laiką. Nachleblino. Galbūt gaudavo honorarus. Nebūdavo problemų jam su Tomkum bendrauti. Kažkokie keisti dalykai, nesuprantami. Taip, toliau. Vitalija, taip, čia iš to istorijos detektyvų jos komentaras. Žmonės dirbo ir bendravo, skambėjo dainos ir juokas, nors dirbo sunkiai, bet, manau, buvo laimingesni. Rašo Vata. Taip, Nerijus Adomaitis, mes jau matėm į jo profilį. O kodėl jis atsidūrė? Todėl, kad Vaidui Mitkui jis parašė siauras, tai tu man kurte būtent su vietmečiu Lietuva klestėjo, gyventojų daugėjo išsisti tą pramonę žemės struktūrą. Mes matėm jo profilį. Okay. A, ir dar kartą pažiūrėkite. Už tradicinę šeimą jis, jo. Aha, čia buvo šitas. Okay. Va, ką jis dar šiandien? Arvydą Daunį. Čia supras, kad blogai, kai atima vaikus iš padugnių. Čia pas tuos... A, bet čia yra, matot, kopiraitas. Kažkas rusiško. Jie negali be šito. Okay. Daunys yra šeimų sąjūdžio kažkas irgi aktyvistas. Trau. A, gabenami atimti vaikai. Fucking meluoja ištisai. Gerai, Aleksandras Vasiliauskas. Vaidas Midu, įstrėmė nesavėti. Čia aš įdėjau, čia unikalus atvejas. Paskaitykit patys. Pastabdykit. Aš tokio rašto gyvenime dar nemačiau. Pradžiai galvojau, kad trolina kažkas. Ne trolina. Tadas Norkus. O dabar žmonės priversti parduoti savo turtą, kad susimokėti paskolas, mokesčius ir turėtų iš ko pragyventi. Jūs mokat tik žiūrėti atgal, tai bandymu nuslėpti dabartinę situaciją. Okay, čia yra Tadas Norkus. Žiūrim jo profilį. Kas čia pasiparašyta? Pašyta prosovietinė. Teisingai parašyta atsargiai, aš neskiepytas. Logiška? Fucking jo. Puidokas pas jį. Logiška. Nakas su šituo kitas, čia puidokas, man atrodo, aktoriška. Čia yra ekspertai EU, antivalstybiniai veikėjai, o šitas yra dar ir sukčius. Pagarsėjęs su savo padėjėjų Radvila. Ok, einam toliau, ką iš čia toliau? O, kaipgi be rusiškos muzikos, Tadai Norkau. Taip, kitas ateina į radarą Darius, aš, Stalinas pasičia, Stalinas, jam ok. Čia kažkokia Eglė, man atrodo, mes grįšim prie šito Dariusas, jis bus vėliau, čia truputį padrikai gaunasi skrinčiolai. Eglė, už tradicinę šeimą, kaip smagu prisiminti, kaip gerai gyvenam, dabar tik pasvajot belieka. Primenu, čia yra apie sovietmečio kolukius sovietų Lietuvoje. Va, įdomiausia tai, kad jinai išveido į mano amžiaus šiaip jau turėtų būti ir jinai neturėtų atsiminti, kaip buvo tada faina, suprantate, jinai meluoja arba jinai kokią nors babos nuotykius pasakoja. Ką jinai šėrina? Taip, hurra, memai, taip. A, čia pas mus klauna su Landsbergiu, labai jokinga, okei. Okay. Tarp kitų, ta klauna, kaip šis Minedas buvo Veryga pas savo pasikvietas. Ar tiesa šitas klaunas dirba? Tarp kitko, labai įdomus dalykas. Eglė, turbūt šito nežino. Bet ta žino, kas žino ta? Lėkstutis. Nes šitas va, Minedas pas Lėkstutį vienu metu dirbo tikrai, o gal dirba ir dabar. Kažkuriam video mačiau. Žiūrim toliau. Eglė. Aha, čia protestas gerai, okei. Okay. Kas čia pas mus toliau? Eglė, filmai ir muzika. Oi, kaip fainai, rusiški sentimentai kažkai. Aha, čia vėl rimta. Lukašenka yra okei, okay, Eglė. Kas jį dar okei? Okay? Jei gerai yra, va, šitą mes matėm pas kažką, pas furmą, atrodo, ant sienos. Kas jį, Janį. Apie vilką, mini vilkas čia. Čia yra tas Janį. Pasigūglinkit. Aš nežinau, šudinesnio atlikėjo pasaulyje. Dambrauskas už jį geriau yra. Čia įsikūnymas visko, kas gali būti blogiausia muzikoje.
Nu, bet atsargiai, žinokit, galima apsivendi. Toliau, aha, refa, kažkas su Pfizer kažką tai vėl, kažkokia greičiausia melagienos ir kad Šimonyto bloga. Kas čia atrodo, ateina į sceną kažkoks Donatas Pikelis. Lietuvos šeimų sąjūdis koordinatorius, čia tau nešuns papas. Tautos TV, tai čia reiškia jų yra. Aš už Lietuvos šeimų sąjūdį, čia visur jis palaikau prezidentą, aš to visą šeimą ir Žemaitijos, vargšė Žemaitija. Žiūrim, ką šitas žmogus transliuoja. Taip, čia, kaip gybė šito. Kaip gybė šito. Gerai, kas čia pasidara? Aha, šitą mes jau matėm. Ir toliau ką eisi? Respublika šeirina. Aha, kaip gybė šito. Tik garso įrašas. Žemiausias luoksniai, melagiai tą šėrina. Siaubas. Gerai. Janina Nemeikštytė. Labai aiškiai girdėjusi, kad tai garso įrašas. Šlikštų žemiau plintus Landsberg pakalikai nusirdo. Ji labai aiškiai girdėjo. Aš kartu lažyvau šitą bobą, net nebuvo ten. Aha. Šlikštų, ką daro klanas, atlėpė į Gintas Kubilius, aišku, su atitinkamu rėmeliu pas save. Pažiūrim, kas čia pas mus yra. Jis trastina savo imuninę sistemą. Gerai, einam toliau. Štai ir jis. Kas čia pas mus apie jį yra įdomaus? Na, tik tiek. Toliau, Nijolė Kukštienė, o ką dabar dirbi pas verslininką arba kavinėse po 12-14 valandų ir nieko neuždirbi, sako Nijolė Kukštienė. Pažiūrim, ką išėrina. Taip, Gedvila šėrina. Ką išėrina? Taip, Velička šėrina, aš žadėjau prie jo grįžti kiek vėliau. Ir štai jis. Kas jis toks? Teisingai, jis yra kriminalinio nusikaltelio Bydlorusso Uspaskicho sidekickas, darbo partija. Ką jis šėrina? Darbo partijos kažkoks suvažiavimas. Okei, okay. Kas čia toks? Kažkoks nusikalstamos teisimos partijos kažkoks... Gal čia jis pats? Kas čia dar pas mus? Aha, visuomenikus pašiūrpino LGBT propagandą per LRT. Aš tingiu skaitytis, pastabdykit, jeigu nori perskaityti šitą šūdą patys. Ką jis pas mus čia dar? Pats save prašo jūsų palaikymo. Darbo partija, Jėzus Marija. Su bydlo nusikalteliu čia 20 metai. Čia jau kai šitas nuteistas buvo. Šitas? Teisininkas, advokatas, su šituo nuteistu kriminalinę tvarką, nusikalteliu, ugalovniku, bydlu, furma. Gerai, kas čia dar? Būdalis, prie nemano kaimą daimeną, ne, ne. Janė Stankienė, mums jau pažįstama. Klėdį, Jozai, paskaitykit patys. Žmonės leidžiasi marmalą, rašo jie. Čia, primenu, čia ne šiaip sau šeimų maršas. Čia yra prosavietinė sabaka. Leidžiasi marmalą, nešioja namordnikus. Okei. Taip, mes vėl grįžom prie juos, vėl kartuojasi Vaidės Butkevičius. O dabar kas nors kitaip, darbais jau viską išvogėt, paskandinot Lietuvą 70 milijardų skolų ir toliau viskas kestais skolas. Jie žino, kiek ten milijardų. Ką jūs melagiai rodot, kalbat, viskas buvo tik blogai, o kas dabar gero, sako Vatnikas. Pažiūrim jo profilį. Taip, jo, kokius gražius žibūtės. Kuo tu skiriesi nuo bobų su gėlėm Valdai Butkevičiu? Gerai, ką jis šėrina? Puidokas. Surprise, surprise. Ką jis šėrina toliau? Gedvila. Ką jis šėrina toliau? Ta pati Gedvila. Ką jis šėrina apie Gedvila toliau? Kontroversijos. Gedvilas, skaitykit, būdamas Lietuvos Respublikos Seimo narių, nekartą viešai skleidė klaidinančią informaciją apie vakcinas, dėl ko buvo dažnai viešai kritikuojamas. Pastabdykit, perskaitykit, jeigu palaš padidinsiu. Nu, gerai. Gerai. Kas toliau? Ką išėrina toliau? Taip, Jaroslavo Jataliubov. Rusifikuotas Valdas Butkevičius. Normalus žmogus nežinotų, tokių neatlikėjų, neiems įdomu būtų. Kas toliau? Naujas. Justinas Kochanskas. Apie Lietuvos buožės papasakok. Kažkam rašo jis. Kas iš čia pas mus? Čia kol kas nieko baisus. A, jis už tradicinę šeimą. Viskas okei. Okay. Pravda, rašo jis kažkodėl rusiškai. Ką šėrina vieningi tėvai? Šėrina kažkokį rusų propagandinį šūdą, kuriame parašyta apie mitingą Lietuvoje, ginant tradicinės vertybės. Primenu, tas pats Justinas Kochanskas liepė apie Lietuvos buožės papasakoti. Užuot, suprask, aiškinus, kad tada buvo blogai. Kitaip sakant, jis implikuoja, kad tada buvo viskas tvarkoja. Palauk, aš nusišnekėjau. Jis tiesiai sako apie kalbą apie Lietuvos buožės. Tuo metu buožės. Suprask, jūs reikėjo užbuožinti. Suprantat?
čia jau pats tikriausias vatnikas. Pats atviriausias. Miroslavas. Aha, okay. Kas čia pas mus dar? Kas? A, nu kaipgi be rusiškų šūdmuzikės. Kaipgi be vieningi tėvai? Vatnikas. Gerai, atsirado kažkoks Germanas Pancerovas. Už tad dabar savo norų arėm Europos fabrikuose. Primenu, kad kontekstas yra paustas apie kolhozus pokario Lietuvoje. Supras, kad dabar yra blogiau negu tada. Arba bent jau taip pat blogai kaip tada. Žiūrim, ką toliau rašo Pancerovas Germanas. Taip, jo profilis. Taip. Ok. Kas čia toliau? Aha, kur buvęs, kur nebuvęs. Antivakcinis sentimentukas. Kas pas mus čia dar pasi? Ką jis šėrina? Missing context. Ką tai reiškia? Jis šėrino fake news. Toliau, ką jis dar šėrina? A, čia netaip iš kart aišku visiems, bet aš paaiškinsiu. Čia iš esmės prorusiškas, aiškiai gražia rusų kalba parašytas be klaidų beje, kreipimasis į armėnus, kad jie nevarytų ant rusų, nes kai azerbaidžaniečiai juos pričiupo, tai dabar jie rusų pagalbos šaukėsi. Kas yra tiesa? Bet pikdžiugūti dėl to, tokiu būdu aiškiai būti Rusijos pusiai, Germanas Pancerovas pasirinko būtent taip. Vata, greičiausia. Aha, pathetic systematic pusės, sako jis, nes šitoj nuotraukoje, kuri publikuota Russia Today, matome, kaip Londono policija užmušinėja praktiškai moterį antilockdowniniam proteste. Tai, mes matom, kokia Londono policija bloga, kaip jo tą moterį žudo. Nes čia Russia Today parašė. Jo, jo. Toliau, kas čia pas mus. Kažkas Gediminas Ziukas. Jau ir šitas detektyvas prasideda. Kontekstas. Detektyvas tai Virgis istorijos detektyvus, kur daro. Virgis Aukinas. Čia vėlgi prie to paties straipsnio, prie pausto apie kolhozus. Gerai, žiūrim, ką šitas Gediminas Ziukas. Čia kažko ypatingo, aš asmenu, nebuvo. Ai. Ok. Landsbergis blogai. Turko. Ai, kaipgi be... rusofašistinių antilietuviškų šūdų. Čia toliau loja. Vatnikai, mitkau tau po Hitlerio, būtų geriau. Taškas po taško, tarpa nėra fašistas, tave nuo žemės būtų nušlavęs, žemėlapį nebūtų jokios pribaltikos istorijos pasigilink. Žemėlapį čia aiškai įnosiniais norėjau parašyti, bet net to nepadarė. Gerai, žiūrim, kas tas Vytautas Biekša. Kas čia pasira? Ką mes čia turim? Žuvies daug. Draugai už tradicinę šeimą. Ir daug žuvies, ir daugiau nieko nėra. Čia įdomas egzempliorius, Rasa Čižiūtė. Sėdim Amerikos šiknoj, pardavėme jau beveik viską, lojam ant visų iš eilės, paskutinius triusikus privatininkams. Privatininkams! Atiduodam, kas tokie privatininkai? Tuoj už pavyzdėjimą mokėsim ir visi dundukai išlygintais vingiais ploja katučių, kaip gera, valio tiesiog. Žiūrim, kas tokia Rasa Čižiūtė. Prosovietinė bobelka. Taip, gėlės, okei. Okay. Vilnius. Aš įtariu, kad čia feikinis profilis yra, bet žiūrim toliau. Nepatogi tiesa, šėrina. Atsimenat šitą? Nepatogi tiesa. Ok. A, toliau ką? Nepatogi tiesa vėl. Kas toliau? Darbo partijos advokatas. Ok. Ką jinai dar šėrina? Gustuko pizzerija. Padugnynas, kuriam yra ok paremti morališkai kriminalinį nusikaltelį sukčių recidivistą Kandrotą. Kas toliau pas ją? O, pasaulis pradeda prabust dėl to, kad truck driveriai, bet taigi, protestuoja. Ok. Jo, jokių vakcinų, vakcinos yra blogai. Prosovietinė simpatikė, teigia. Nu, tam pritarė. Fake news, aišku, Respublika. Kainai čia toliau, o, kaipgi be rusiškų protingų minčių. Kas čia pas ją dar? Stasys, jisai man narys Aidas Gedvilas čia kažką papausino, jinai pausina Gedvilą. Taip. O, čia kaipgi beprotingų minčių rusiškai. Kas čia? Čia matot, Žemaitaitį jinai viešino, aš šitą atsimenu, kur sakinio nesugeba sureikst. Tas iš biržų kažkoks klaunas Valiušaitis. Neatsimenu. Gerai, kas čia toliau? Ką jinai toliau? Lietuvos šeimų sąjūdį šėrina Vatnikė. Atvira šlikšti vatnikė. Kas toliau? Gerai, kitas. O, Valdas Urba. Tai jūs konserviško žiūrkės rodote tą laikmenį, tik kai tikrai buvo sunku. Parodykit, kai sugriovite kolukius, milinierius, viską išdraskite. Žmonės iš ties gerai gyveno, sako vatnikas Valdas Urba. Žiūrim, kas čia pasyra. Nieko ypatingo. Tiesiog senis.
Ok. Petras Matiukas, Zina Antanavičiūnė, kūrėsi kolokį, tai buvo pokario laikas, viskas buvo nuniokota, tai valstybė turėjo pradėti gyvenimą ir mano amžinatilsis tėvai atidavė arklį ir vieną karvę, nemačiau, čia nieko blogo. O dabar, kai buvo daug kas sutarta, tai reikėjo viskas sugriauti, palikti kaimuose ubagyną. Kaimuose ubagynas, ok, žinom, kas pasiprofiliai. Vardantisos, šerina antivalstybinį marginalą Rolandą Pamulauską. Ką jis šerina dar? Be abejo, kaip gybė šito? Šlykščia debiliška konspiracija, kad ėjo įrašas iš kolonėlių. Ką jis dar šerina? Patys matot. Rusosovietinis propagandinis filmas apie antrąjį pusinį karą. Ką jis šerina toliau? A, čia gražos muzika ir paveiksliukai. Be abejo, nėra tarpo pokalbio. Kristina Slapikienė. Kažkokia Kristina Slapikienė. Šerina ką? Valio ažalą šerina. Okay. Ką jinai dar šerina? Privėt Andrėjai, Dziska klub. Rasija vienas. Šerina Kristina Slapikienė. Ką jinai dar šerina? Kažką rusiško. Ką jinai dar šerina? Nežintas, kas yra darbas. Ai, blogi konservatoriai. Štai ką išėrina. Okay. Prosovietinis. Ai, čia ypatingas atvejis. Pastabdykit, paskaitykit, jeigu norite. Čia yra tiesiog, jis ten labai reiškiasi. Bet jo paustą, va šitą šūdą, palaikino, matot, krūvo žmonių ir tame tarpe, kas? Rasa Čižiūtė. Visą šitą šūdą. Rasa Čižiūtė, kuriai, okay, yra šeimų maršas ir panašiai. Vai, jis pašėrino, palaikino. Propaganda kapitalistinė veidmainė. Saulius Saulėnas, kažkoks Landsbergis visą gyvenimą mūsų vedė ir vedė, mokydamas moksliškai suprasti komunizmą ir būtų taip vedęs toliau. Lalala. Kas iš čia pas mus toksai? Kaipgi be rusiškų šūdų? Kaipgi be rusiškų šūdų? Neturime. Julius Struncė rašo. Nepradėkit varyti ant tų kolokių. Buvo po karo sunkus laikai, banditų pilni miškai, reikėjo kažkaip prikelti šalį iš griuvėsių, jūs dabar banditų palikuonis. Atsistojo ten paruošto ir gatavo kelio suardėt kaimus, kolokas, gamyklas, viskas sugriovėt ir toliau grenat be gailėšio banditai jūs. Žiūrim, matot, kiek laiko ir širdučių. Julius Struncė, šitie tarp mūsų gyvena. Čia irgi kažkaip prosovietinė, Marytė Raulinaitis. Gerai žinom, va, Julius Truncė. Aš sakau, skiepams ne, sako jis, matot, skiepams jis sako ne šitas. Jis palaiko prezidentą. Kas čia pas mūsų dar, tylos minutė, kodėl? Smulkiajam verslui pagerbti, okei. Okay. Taip. Mes jau matėm šitą. Tomas humoro kronikos. Nu va, kas peržiūrėjo viską, pakelkit rankas. Nebūtina visko peržiūrėti, bet... Gerai, višnaitą pabaigai, apie žadėtą višnaitą ant torto. Tie visi, kuriuos jūs matėt, nėra taip baisu, jie dažniausiai yra neišsilavinę, su tom gėlėjim, kaimai kažkokie. Baisiau yra kvalifikuoti, mokyti durniai. Kai skaitai kokį tratą, kuris rašo beveik be klaidų, kai jis rašo, kad mus jau praktiškai okupavo amerikiečių kariuomenę. Kai skaitai lago, kalbant apie lago, pažiūrėkim pas ją ant profilio Facebook'e. Jurgo Lago, dalinuosi, kad video įrašas liktų Facebook'o sienoje, kad nepasimirštų. Kuo jį dalinasi? Dalinasi medžiaga, kurioje yra patagintas Antanas Kandrotas, kriminalinis nusikaltinis. Čia ne tai, kas yra baisiausia, nieko baisiausia. Aišku, Lago galėtų tokių dalykų nešėrinti, arba šėrinti kažkaip išvengdama tų Kandroto dalyvavimų tam šėrė. Ne tai yra baisu. A, jos draugai, Lago draugai, kaip įdėmėsi Furmanavičius, Juknevičiūtė violetinė su Kanados vėliava, Orlauskas. Gerai, o dabar prie esmės, prie tikrai siaubingų dalykų. Dalinuosi rašo Lago, nes įdomu ir mus tai liečia tiesiogiai. Mes tai tikras Švabo ketvirtosios pramonės revoliucijos frontlainas. O kritus Kanados pasipriešinimui po pasaulinės įtakos pasklistų masę vėliau. Neįdomu. Gerai, jinai šėrina Algi Statkevičių. Kažkoks Algi Statkevičius, kuris rašo štai ką. Kol pasaulio galingieji niekaip nesugeba įplieksti karo Ukrainoje. Tiek užtenka. Žiūrim, kam nors neaišku, žmogus, kuris rašo tokius dalykus, jau ne, kažkas negerai su jo. Supras, karą Ukrainoje siekia įplieksti.
ne Rusija, o pasaulio galingieji suprast. Bidenas yra suinteresuotas karo Ukrainoj, bet kuris vakarų demokratijos premjeras ar premjerė yra suinteresuoti karų Ukrainoj. Taip implikuoja Algis Statkevičius ir Lago Teišerina. Eikim toliau, toliau dar įdomiau. Kažkoks adekvatus matosi žmogus, Rimant Rubis, rašo. Kas čia per sakinys, kol pasaulio galingieji niekaip nesugeba įplieksti karo Ukrainoje? Ar tikrai pasaulio galingieji stengiasi sukelti karą? Kieno ten armija prie Ukrainos sienų? Nereikėtų jums, Jurga, pereiti į vagių stambių mastų pusę. Buvote tyras tiesos balsas. Tai ir visiems bus geriau, kad toks ir liktumėte. Ne Rusijos, Baltarusijos, ne krintančių vakarų, bet būtent tiesos pusėjo. Tam reikia budėti. Rašo garbė jam, Rimants Rubis. Ką jam atrašo Lago? Rimants, apie tą karą, pavyzdžiui, Ispanija kalbėjo nuolat, kol visi ėmė įtarti, kad karo baimę pakeitė COVID-o baimę ir po ją slepiama didžiulė infliacija. Ne viskas taip paprasta, kaip mums kartais atrodo. Jei aišku yra. Šiaip tai čia yra šizofazija. Man priminė, kai Jurga Lago buvo mano drauguose Facebook'e, mes pažįstami buvom, ir užėjo kalba apie grafiti vandalizmą. Jį advokatavo grafiti vandalizmui ir kai aš leidausi į diskusiją su ją, man perėjo dabar dėžavų, jį atsako maždaug taip, kažkokia schizofazija rašo, kai lygiai tą patį, ką jį atsakė dabar Rimants Rubiui. Kas čia apie tą karą, pavyzdžiui, Ispanija kalbėjo, nu, prie ko čia Ispanija? Atsakyk į fucking klausimą. Žmogus tau aiškiai parašė, kad tu negali tapatintis su asmenimis, negali endorsinti tokių niekų. Ką tu čia kliedi, Lago? Žiūrim toliau. Atsiranda užtarėja. Jūra Peceliunina. Rimants Rubis. Koks karas? Daug ženklų, kaip matot. Nustokite žiūrėti LRT ir susiraskite nepriklausomos informacijos, kas kursti ir pinėjo visus karus ir be abejo nori dar vieno, bet jo tiesiog nebus. Fucking vata. Čia yra daug palaikinusių šitą dalyką. Aš su baime pradėjau žiūrėti, rasiu Lago tenai prilaikinančių. Neradau. Nu, ok, nors tie gerai. Bet ar Lago sukirto šitą Jūrą Peceliuninę? Ar jinai pasakė, kad ar užbanino šitą vatinę prietranką? Ne. Lago gudriai tyli. Nu, tiesa, čia yra most relevant, tai aš nežinau, kokia čia chronologija, būkimo objektyvus. Toliau, ką mes matom čia diskusijoje. Margarita Kirkuvytė, Rimants Rubis, va tai pasaulio globalinės jėgos, joms kol nepavyksta ir labai tikiuosi nepavyks. Tiesiai šviesiai, Margarita Kirkutytė parašė, va taip, pasaulio globalinės jėgos, joms kol kas nepavyksta ir labai tikiuosi nepavyks. Ką mes čia turim dabar? Kas palaikino šitą siaubingą, užvalizuotą vatinį šūdą? Tada Jurga Lago. Žiūrim, kas pas mus toliau pas Lago yra. Aha, va čia tai, ką aš pamačiau pirmiausia. Vasario 16. Pažiūrėkit postas. Varo ant Mačiulio. Pasidarykim išvadas patys. Lietuvos bankininkas 21 amžiaus žmogus rodo su šiokiu tokiu išsilavinimu. Kažką ten parašo apie ekonomiką. Teisingai sudėlioti akcentai, teisingai sugeba pasirinkti nuotrauką. Sveikina Lietuvą su jos daug taškis nepriklausomybės diena. Tuo pačiu vis kalba apie klimato kaitą ir biškį pasaugomus pinigus. Simpatiškai veiksmai kalba daugiau nei žodžiai. Gerai. Ir čia Nerijos Mačiulio nuotrauka. Čia mes matom amerikiečių du hamerius su Amerikos vėliavom ant jų. Ir įsipleskia čia pas mumis diskusiją. Ir žiūrim, ką mes čia turim. Mūsų draugė Birutė Butenas parašė, kad jie džiaugiasi amerikietiškų karių vaizdu ir ką jie atrašo Lago aplinka. Birutė, su visa pagarba jums, jūs neteisi. JAV vykdo ekspansiją ir tai atskiras klausimas ir labai sudėtingas geopolitinių požiūrių. Šiuo metu JAV kariai negina nieko. Bla, bla, bla. Nerius Mačiulis apsireiškia ir atsako kažką Lagiai. Dėjau kitą nuotrauką su džiugsmingais vaidais, ok. Lago kažką jam atrašo, bet tų laisvų ir laimingų kabutėse žmonių nuotraukos pas save neįkėlėte. Ok, čia jį teisi. Štai šitam kontekste apsireiškia Vaida Dagytė Abromavičienė. Mačiuliu rašo, laisvų, ta prasme, laisvų žmonių, amerikiečių tankai mūsų gatvėse, policija lygų milicija, krato laisvų, cenzūruoja plakatus, kodėl kabutėse cenzūruoja. Gerai, amerikiečių, kas laikina, žiūrim? Jurga Lago. Palaikino šitą dalyką. Amerikiečių tankai mūsų gatvėse, čia yra blogai. Policija lygų milicija, krato, čia yra blogai, anot Vaidos Dagytės. Ir Lago tai laikina.
gali sakyti lago, kad jį laikina ką nors kitą, nebūtinai visą paustą. Bet tokiais atvejais reikia būti labai atsargiam. Tu negali laikinti paustą, kuriame yra pateikiamas faktas, kad amerikiečių tankai yra mūsų gatvėse kaip neigiamas dalykas. Kur link aš lenkiu? Lago ir panašus, Tratai ir Vasiliauskaitės, ateinant laikui, pradeda pamest savo kaukės. Gerai, ir visai pabaigai, nuėkim pas Vasiliauskaitę. Vasiliauskaitė rašo į kažkokį portalą Mano Kraštas. Straipsnis balkonėlis. Daug neskaitysim. Šitoks pirmos pastraipos. Visa sostinės policija Vilniaus prieigus ir senamestyje, ginkluota bananais ir elektrošokais. Čia supras blogai yra, ne? Policija turėtų būti neginkluota arba ginkluota kuo? Kulkosvaidžiais? Dvitaškis. Užtvaras automobilių patikros įtartinis ir lalalala. Ieško draudžiamų pavojingų objektų. Sarkazmina į būgnų, garsiakalbių, švilpukų, trimitų. Tu puikiai žinai, kad ieško ne tik to. Ieško kokio nors kasteto pas padugnę kišeniai. Galbūt ginklo, kovinio. Ir tu tą žinai. Vaizdas lik ruošiantis miesto šturmui ar balkonėlio paėmimojo abordažo. Vasiliauskaitė, jeigu nežinai žodžio prasmės, nevartok jo. Abordažas yra sąvoka labai siaurai naudojama jūrų mūšyje. Senovėje tai buvo naudojama. Šiandien turbūt irgi techniškai galima atlikti. Prie Lukiškių įspūdžiui sustiprinti tankų ir kitos karinės technikos paradas. Kablelis su NATO ir JAV vėliavomis. Čia jau darosi įdomiau. Draugiškai taip, dvitaškis. Mūsų sąjungininkai mus saugo. Nuo, pasak oficialių gandų, kaip tik vasario 16 pagaliau turėjusios užpulti Rusijos. Ironizuoja Vasiliauskaitė. Ne mus, Ukraina, bet koks skirtumas. Neužpuolė. Nei mūsų, nei Ukrainos. Bet koks skirtumas. Proga parodyti saviems piliečiams tankus. Kad švilpti kartais nesusigalvotų. Suprantat, ką jinai turiu omeny? Jausmas matantas vėliavas, kad esame okupuoti. Jį mato sąjungininkų vėliavas, geriausio sąjungininko, JAV ir NATO vėliavas. Ir jinai jaučiasi, kad jį okupuota? Ne Rusijos, bet esame, rašo toliau jį. Žinoma, kyla jis tik ne žmonėms kabutėse. Žodis okupacija kabutėse tokių kalboje netaputus žodžiui Rusija, kadangi tamsus ir neišslavinė. Žodžiu, ką mes turim visai pabaigai. Tiek Lago, tiek Vasiliauskaitė parodė savo tikrus snukius. Sveiki atvykę į epilogą arba į rezumė. Aš rašau šitą rezumė kovo 4 dieną vakare, kai Ukrainoje viskas vyksta pilna eiga, kai Zaporožės atominė jau buvo atakuojama, ačiū Dievui, liktai ten nebus fallouto, kol kas nutekėjimo radiacinio. O labai keistas jausmas, aš pažiūrėjau medžiagą, aš girašiau intro vasario 21 dieną prieš karą. Aišku, karo nuotaikos buvo, bet kad karas įvyks po 3 dienų nuo tada 24 ryte, tai nieks nežinojo ir aš nežinojo, be abejo. Ir ta medžiaga visai rankė, tai yra truputį prieš 21 dieną ir taip toliau, žodžiu, viską matėt. Tai kokios išvados peršasi? Norėjau kažką gero pasakyti, optimistiško, tuoj paaiškinsiu, ką aš turiu minį. Aš gavau kelis screenshotus iš mano draugų, kurie vadinkim, yra labiau linkę, na, aš nenoriu sakyti, toj pusėj. Tie, kurie linkę palaikyti šeimą maršinius, kurie skeptiškai žiūri į galimybių pasą ir panašiai, tai iš tų draugų aš gavau kai kurios skrinšotos, kuriuos aš jums demonstruoju. Aš ir pats, aišku, padariau būtų nesąžininkai iš mano pusės nepažiūrėti, ką veikia tie žmonės, apie kurias yra kalbėta prieš karą. Čia yra labai esminis dalykas, prieš ir po. Ir taip, jūs matot, Rimas Jankūnas pasidalino labai teisingų įrašų. Čia tas pats, kurį aš sarkastiškai vadinau visą laiką tyrime, tas besišypsantį saulutę, bet ne piktai. Čia Sveikatos Teisės instituto vienas iš vadovų, gal pagrindinis. Aš netgi norėjau, tai tas yra tvarkoj, bet kalbant apie Sveikatos Teisės institutą, taip jie išstojo su pasmerkimu karo, labai pilietiškai, labai teisingai parašė, bet dabar, paskutiniai jų įrašai kovo 3, šiandien kovo 4, kovo 2, jie vėl grįžo prie to savo virkšlenimo apie tai, kad ant kaukės kažkur. Žydrūną Savicką norėjau pagirti, nes jis tikrai iššovė labai patriotiškus, labai teisingus įrašus savo Facebook'e, karui tik prasidėjus ir
gana ilgą laiką šerino labai teisingus dalykus, bet ką tik pažiūrėjau jo, jo profilį, tai tendencija yra labai aiški. Jau grįžtama vėl prie verkšlenimo, vėl jis dalinasi kažkokiais paustais, ten kažkoks Alvis yra, kuris savo ruoštų, ten tai mano galvo vatnikas, bet tiek to, ten jau prasideda, žodžiu, vėl verkšlenimai, kad vėl vyriausybė blogai, kad priešų ieškom tarpusavį, pats savo prieštarauja, vienam pauste rašo, kad reikia išaiškinti KGB, KGB tos sąrašus, kur mūsų valdžia padarė susitarimą, kad jie nebus viešinami ta, dėl tam tikrų saugumo dalykų, jūs galite išsiaiškinti, kodėl, kodėl mūsų valstybė iki šiol neviešina KGBistų, kurie sutarė bendradarbiauti su nepriklausomo Lietuvos sąrašų. Bet tas labai skauda, šiknasopis didelis yra visokiems lenkais apsimetantiems rusų vatnikams Vilnijos, tokiam pačiam Žydrūnai Savickui, sako, reikia dabar jos čia tos sąrašus atskleisti. Ir čia pat Žydrūnas Savickas rašo, kad nereikia mums pyktis tarpusavį ieškoti priešų. Žodžiu, pirma savaitė karo praėjo ir gana formaliai tokie kaip Orlauskas, pareiškia paramą Ukrainai, bet nepraėjo netrupučio laiko ir jau jie vėl ten pat su savo tais priekaištais vyriausybei, viskas čia blogai, vėl čia pandemija, išgalvotas dalykas, o vienas lago draugas, ir tai yra tendencija, simptomiški dalykai, išrado terminą kardemija, supras, buvo pandemija, buvo pasaulio globalistų sąmokslas, kad čia mus valdytų, dabar karą globalistai sugalvojo, kad čia mus valdytų. Žodžiu, viskas stojasi savo vietas ir aš norėjęs nuoširdžiai objektyvus, norėdamas būti, norėjau pagirti Žydrūną Savicką, dėl negaliu, pažiūrėkit jo profilį dabar. Jis grįžta ten, kur buvo, vėl tas pats šūdomalimas Janutienė. Janutienė su Furma, jo, ten patriotiški, ten tas Sartras, Skrebys, jo, ten varė, Putinas blogai, Ukraina laikykis, panašiai. Kas dabar vyksta? Janutienė kaltina Grybauskaitę karo kurstimu. Už tai, kad Grybauskaitė pasakė tai, kad kiekvienas normalus žmogus ir taip žino. Kitas dalykas, kaip jį tai pasakė, ar laiku, ar ne, istorija parodys. Bet mano įsitikinimu, trečias pasaulinis karas jau vyksta. Gerai, Grybauskaitė gali būti, kad per anksti tai pasakė, gal per drastiškai, bet dabar visos to šunaujos, nauja pakelta vėliava yra karo kurstimas. Grybauskaitė blogai. NATO čia tikrai neturi veltis į karą su Rusija. Žino jie. Tai va, tokios tendencijos dabar yra kovo 4 dieną. Koks nors Karolis Venskus, Studenskienės sūnus, jau jis aktyviai, kad čia Savickas pasidalino, kad čia Rusai nekalti, čia Putinas kaltas. Jau tokie prasideda ir tai yra tendencija. Ne, brolyčiai mano, Rusai, kurie 70 su viršum procentų remia tai, ką daro dabar Putinas, yra kalti kaip visuomenė. Jeigu nenorit, kad tai būtų kaip nacija, okay, ne nacija, bet kaip visuomenė. Jie yra kalti. Putinas tik pasiekmė yra. Tai va dabar ta visa, visi tie šeimo maršiniai pasigavę tą, kad čia... Ir tie pavojingesni, tie, kur surezga sakinį, kaip Darius Kuolys, va, pavyzdžiui, Žydrūnas Savickas irgi pašerino. Oi, čia nėra apie ką kitą galvoti, tik tai kaip neduok dievė tų rusų dabar neįžeisti. Fuck. Ir pagrindinė mano išvada, mano tyrimo, yra labai paprasta. Tie visi Paleckiai, Juraičiai, Ragelskiai, Lekstučiai, o ir kiti, kurie dedasi patriotais mano gilių įstikinimų, darė visą šitą dalyką koordinuotai. Supraskit, tyrimas buvo daromas prieš karą. Ir jis yra vertingas tuo, kad jis tyrimo pabaiga yra jau karui prasidėjus. Kai mes matom dinamiką iki karo, matom, kada įvyksta karas, mes suvedam galus, ir man nekelia jokių abejonių, kad tie profiliai, tie visi Paleckiai, kurie pradėjo aktyvuotis, sakyčiau, prieš metus, prieš dvejus, ir čia pat į tą pačią Hebrą šikišų ir Tomkų su visa šudublikos, šunaujos voljerų, tai yra koordinuota ataka. Man tai nekelia jokių dvejonių, jokių abejonių. Koordinuota iš kur aš nežinau. Man atrodo, kad iš ten, kur kažkada vadinosi mūsų šiaurinių brolių vardu gatė, dabar jinai vadinasi kitaip. Aš to nebejoju. Tie važiavimai pas Lukašenką, visa tai sutapo laike, dinamika buvo akivaizdžiai einanti į karo pradžią. Ir dabar visi tie Paleckiai, visa ta šunauja tikėjosi sėkmingo blitzkrygo, jūs patys tai matėt. Atrodė, kad čia tuoj nušluos ukrainiečius.
Amerikiečiai davė kiek ten, kam 8-96 valandas Kievų išsilaikyti. Ne, jie laikosi toliau. Ir kažkas nepaėjo. Nepaėjo Paleckiui, Juraičiui, ten visiems tiems kitiems, kur norėčiau greičiau išmesti pavardės iš galvos. Bet esmė yra ta, kad eksponentiškai didėjo jų neršimas internete, Facebook'e. Bujojo jie ten. Ir visa tai buvo daroma pagal komandą. Aš neabejoju. Tai va. Šerinkit šitą filmą. Čia yra visuomenės interesą tenkinanti medžiaga. Fair use. Nu ir visai pabaigai. Pasižiūrėkit, ką tiesa, mano draugė Lago. Nu kaipgi be jos. Jinai toks simptomiškas pavyzdys. Pačią pirmą karo dieną, patį pirmą rytą, kai visi buvo šokę, kai mes prabūdom, aš atsimenu, aš važiavau į žinių radiją, mes su Liudu Dapkum turėjom laidą, tai Jurgos Lago pati pirmoji žinia, kai jinai aiškiai jau žinojo, kad karas prasidėjęs, buvo apie ką, buvo apie tai, kad jas kreudžia. Ramanauskas, Tapinas ir ten dar kažkas. Jūs matot screenshotą. Po to jį tą įrašą ištrynė. Po to jį formaliai ten pasibėdavojo, kad karas blogai, įdėjo sveikato šito šeimą maršinių ten kreipimasi. Orlauskas, gerai, apie jį truputį vėliau, tai va, Jurga Lago, jai buvo tai svarbiausia tuo metu, kad jie ten kažkas kandžioja. Po to jį jau, kadangi jinai gudresnė, negu ten ta visa kita šunauja, jį ten jau pradėjo rodyti judesius link empatijos Ukrainos adresu. Orlauskas, ten, su kuriuo man šiaip jau viskas aišku yra dabar jau, jo, jie ten išplatino tą šeimos gynimo sąjūdžio ar tų maršistų oficialų palaikymą Ukrainai. Ką jis darė iškart netrukus po to? Jisai virkavo, kad konservatoriai vis tiek blogi, nes krašto apsaugos viceministras, matai, išvažiavo atostogų. Jisai konservatoriai blogi. Ne tai, kad ten veržėsi rusai. Čia pat buvo, čia pirmom dienom, pirmom valandom. Konservatoriai blogi. Apie Vasiliauskaitę aš iš vis nenoriu šnekėti, ten viskas aišku. Pasižiūrėkit, ką jinai toliau paustina. Jei visiškai nusispjaut, kad ten žūsta žmonės. Jei rūpinasi, kad ten ją kažkas atakuoja dėl to, kad jį mataigi, kad ją puola, žinai, kad jį kovotų ir ją atakuoja žmonės, kurie pasipiktinė jos poziciją ir veikla. Jei nusispjaut, tai žūstantis Ukraino žmonės. O susidaro toks įspūdis. Ne, jinai verkšlena ten, kad jas spaudžia, kad jie atakuoja. Kaip gerai matosi viskas dabar. Kaip gerai viskas dabar matosi. Ar aš viską pasakiau? Galim dėti tašką. Na, tiesa dar. Karui prasidėjus mes matėm, aš sekiau keletą tokių, kurie gudriai tylėjo. Pirmą dieną, antrą dieną tylėjo jie. Čia tokie kaip Statkevičius. Tylėjo, žiūrėjo, iš kur vėjai papūs. Statkevičius dar ten išplatino ten tą, kur, kad suprask propagandą, informaciją, kurią jis gauna iš medijos apie tai, kad Rusija puola Ukrainą, jis, reikia taip suprasti, pavadino propagandą. Aišku, jis parašė propagandą. Jis matė, tai buvo spaudoje. Jį išspyrė iš tos redakcijos, kuris buvo redaktorius to žurnalo. Redaktorius, kuris nemoka rašyti. Yeah. Bet tokie kaip jis, praėjus trims maždaug dienoms, kaip pasidarė aišku, kad ukrainiečiai užsispyrė ir priešinsis ir ko gero, atsimena, buvo optimizmo daug tada. Jo ir dabar yra Azov kovo ketvirta. Bet tada buvo toks lūžinis momentas. Trečia, ketvirta karo diena, kad staiga pamatėm, kad Rusija gavo į dantis. Tada jau tokie Statkevičiai pradėjo dėti įrašus, kad Ukraina laikykis ten geltona, mėlyna, kaip apgailėti, kaip veidmainiška. Tai va. Ir pagrindinis dabar jų yra, kad toliau, reiškia, kaukės blogai, karas tiek to, nesvarbu. O, kaip ir sakiau, svarbiausia, darykit patys savo tyrimus. Matėt vardus pavardes, sekit juos. Laikai neramus. Cancel culture? Fuck yeah. Karas vyksta.